patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras šilumos siurbliais. Labadiena. Na kągi, iš tiesų, bei iš tikrųjų, na, ta, iš ties, na, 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 tikrai, galbūt, na, iš tiesų, na, kaip sakyt, tikrai turime šiandien svečią, Vytautas Sinica iš nacionalinio susipriešinimo jokauja, pigus bairiukas, labas, Vytautai. Labas, matau, žiūrėjai šventinio Bankucheno įrašą apie direktoriaus sveikinimo kalbą. Jo, žiūrėjau, bet taip ir yra, jis labai gerai pagauna tą. Atsistoja ir mala. Pamojame tas kameras tradiciškai. Kad visi žinotų, kiek pas mane daug kamerų. Kaip tau sekasi? Ar nepavargstai? Juk dabar rinkiminė pasiutpulkė? Pavargstu. Na, pavargstu. Aš taip įsivaizduoju, kad gal tie, kas turi didelius aparatus partijose, tai ten daugiau darbų išsidalina, pas mus jų gaunasi. Nutinka, susideda nemažai kiekvienam žmogui. Ir šitas mėno nebus lengvas. Bet reikia. Ar jūs daro taip, kaip darydavo, kažkada darė Arūnas Valinskas su savo partija, kai ten į dieną turėdavo 4-5 susitikimus skirtingose tos vietose? Mes... Ir taip dabar daro Žemaitaitis, kiek žinau. Nu, negaliu pasakyti, kad ten po 5, gal po mažiau, bet esu nusimatęs tokių išvykų padaryti, kai per vieną dieną lankai kelis miestus. Aha. Pasižiūrėsim, kas iš to pavyks. Tai spėjau į problemines vietas, kaip Žiegždrių psichiatrinę siunčiat partijos senbuvius, o į normalias vietas važiuoji pats. Aš manau, kad važiuosim į tas vietas, į kuriuose yra tam tikras įdirbis padarytas, kur mes matom, kad ne visai atsitrenkia į sieną mūsų žinutę. O jūs mato tokių žemėlapyje vietų? Aš įsivaizduoju, jeigu tu man leisi pa gvildenčitą, jūs turbūt Vilniuje turit, Kaune, ir viskas. Gerai, pradėjai. Pačios geriausios vietos yra Vilnius ir Kaunas, kur mes virš 5% turim. Jeigu tik ten vyktų rinkimai, tai jau patektume į Seimą. Toliau Pietų Lietuva ir Aukštaitija yra ten, kur yra geriau, o Žemaitija yra ten, kur yra sunkiau. Tai va, tai nežinau, kiek čia pavyks į Žemaitiją nuvažiuoti su visa meilė jai, bet labiau turbūt čia arčiau tarp Vilniaus ir Kauno. O pietus, tai čia pas mus yra... Tai, kur veikia Napoleono kodeksas ir kur baudžiava buvo gerokai anksčiau panaikinta, čia užnemunė turime. Užnemunė. Ten įdirbę, sakyčiau, gal dar turime mažai, bet Marijampolė, po to Prienai, po to Alitus, Varėna. Marijampolė labai išgražėjusi, matėjai. Ir Alitus irgi labai išgražėjusi. Visi jie. Nu, šiaip jo. Išgražėja. Reikia pripažinti, kad atrodo gerai dabar Lietuvos miestas. Aš iš vis prisipažinsiu. Prieš keletą metų aš iš vis buvau nematęs Lietuvos. Tai prasme, tų visų rajonų centrų, taip toliau. Tada politika parodė. Pradėjau važinėti, pamačiau. Bet viena bėda yra su tais gražėjančiais miestais. Ta prakeikta trinkelizacija ir stiklainiai. Taip, čia yra siaubas. Vien trinkelės. Geriau būtų, žinai, drunkto mėšlo asilo. Asla. Šitie asla ir vieškeliai, kaip bočiai važinėdavo, ne? Ne, turi būti balansas ir profesionalai to balanso turi ieškoti, tarp medžių ir trinkelių. O dėl stiklainių, tai vienareikšmiškai, čia nėra jo to balanso. Stiklainiams istorinėse miesto zonas ne vieta, aš dėl to neapsigalvoju. Kai tu buvai visai... Man atrodo, kad ir į partijos programą, kurios dar nepaskelbėm, bet jau va tuoj. Pirmas punktas stiklainiai. Ne pirmas, bet būtinai įrašysim. Įrašysim kovą su visa šita nesąmonė. Mes su tavim apie tai nuodugnę esam išsiaiškinę ir su lygom, kad iš tikrųjų yra balanso klausimas tiesiog. Jeigu namas yra iš betono ir stiklų ir yra gražus, tai kodėl ne, tiesa? Jeigu jis nėra kaiminystė 16 amžiaus. Sutinku. Kai tu buvai visai mažiukas, kai setė pirmąjį tą dangorą, žydėjimą to formos, prie panoramos, pieštukui kartais vadina. Ką tu tada tavo mažas piplys, Vytautas? Aš galvoju, čia kaip Amerikoje. Okay. Ir mano tėtis statybų inžinierius yra. Aha. Jis labai pozityviai žiūri juos visus. Aha. Sutinka su manim, kad gerai, kad jie toj neries pusėje, o ne priešingai. Bet, nu, čia žiūri pirmiausia iš technologinės pusės, kad čia yra laimėjimas ir labai gerai, kad tai įvyko ir gal gerai. Reiks paklausti jo nuomonės, ką jis man apie tai, kad dabar Avulis nori griauti šitą. Tai va, aš tą norėjau irgi paliesti. Gal ten tiesiog jį reikia griauti iš tikrųjų? Dviprasmiška. Aš nežinau, ką reiškia reikia. Jis dabar paveldas, turbūt, ne? Toks pat paveldas, kaip ir ta giraitės raudonų plytų, ta buvusi policijos, ne?
ten tas absurdas, kad sovietiniai pastatai virsta paveldu, o čia ne sovietinis pastatas, tai jis dar negalėjo būti virtęs paveldu. Ir nebus jokių kliūčių. Mes turėjom Vilniuje miesto plėtros komitete tą klausimą, atėjo Vulis ir dar kažkas ten pristatė, kad nori iš esmės griauti tą siaurą aukštą ir statyti didesniame plote žemą. Vietoj pieštuko. Taip. Estetinis principas būtų tas, kad leidžiantis Ukmergės gatvė nebebūtų to vertikalės, kuri užstoja senamiestį, valio. Nu, ginčiasi, mačiau specialistai, kaip atrodys tas blokelis, kurį nori pastatyti. Ten yra dalykų. Yra tokia jautri tema nutilėta savivaldybėje, kad aplinkui esantį stovėjimo aikštelė, jinai pagal visus susitarimus ir oficialiai turėjo būti savivaldybės ir tuos 20 ar tiek metų, nuo tada, kai aš buvau piplys, ten turėjo savivaldybė rinkti pinigus, bet taip nevyko, ją turėjo ir rinko pinigus Avulis. Va, dabar tą aikštelę prašo atiduoti ir joje, nu, ir ją išsiplėstų pastatas, bet jis nebebūtų toks aukštas ir rėžiantis akį. Kaip tu vertėjaujantis iš anglų į lietuvių apskritai žiūri į sakymą vietoj parkingas aikštelė stovėjimo, du žodžiai. Tai tiesiog parkingas. Mm. Ir ten loiterina jaunimas su savo hondutėm. Aš pagaunu save, kad aš irgi turiu šitų visų anglicizmų daug. Mes visi tas PMI studentai. Parkingas, parkas ir anglicizmas, noriu pasakyti. Ne, tai parkas ir parkingas nėra. Parkingas yra sufiksas, tiesiog ink, taip. Bet parkas yra žodis. Da, bet mes šitą tiesiog įverčiam anglišką žodį. Ja, bet jeigu jis vienas ir patogus, jeigu mes įlinksniuojam ir asmenuojam ir vartom lietuviškai, lietuviškos gramatikos tradicijose, tai ar čia blogai? Mes tokių žodžių turim, va tiek, telefonas. Gerai. Man nekliūna, bet aš, kaip čia, vėl, yra būtinio vartojimo sritis ir oficialaus. Oficialiam man nėra sunku parašyti stovėjimo aikštelę. Kasdieniam pokalbė. Bet tu padarai klaidą, nereikia, turi būti automobilių stovėjimo aikštelė. Tai visgi trys žodžiai. Trys žodžiai. Dieve, padėk. Trys žodžiai. Gerai, bet aš nevarginsiu mūsų žiūrovų šitom lingvistiniam nesąmonėm, nes ir taip jau per daug. Kaip savivaldai pasireikalai? Aš susiradai naujų draugų. Susiradau ir draugų, ir priešų. Na, mūsų dabar čia šią vasarą daugiausia turbūt buvo su Štirpa susijęs su įvaldas ir galai, bet ir stadionas nepadeda gražiai sutarti su valdžia, vis dar ten baramės, pykstamės. Pralaimim balsavimus, bet aš sakyčiau, gal laimim sąmonės, tai yra viešoje erdvėje, aš bent nelabai susiduriu su palaikančiais nacionalinio stadiono tą visą, kas dabar yra daroma. Tuos indeksavimus ir traukimą projekto bet kokią kainą, o kai salėje balsuojama, tai Laisvės partija su Tėvynės sąjunga subalsuoja už. Laisvės partijos Tėvynės sąjunga. Kiek jūsų dabar yra nuo nacionalinio susivienimo? Turint omeny, kad vienas renegadas perėjo kitur, ne? Kiek jūs dabar? Du. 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 Du iš 50. Tai, 51. Nu taip, su meru. Nu jo, bet 51, neporinis skaičius dėl balsavimo. Taip. Tai kolega, aš sakyčiau, yra Almantas Stankūnas savivaldos darbuose už mane aktyvesnis. Aš gal daugiau įvairiausių kitočių darbų toj politiniai veikloj darau, bet jis tikrai yra savo rodėse, man atrodo, savivaldybėje ir labai daug darbų sprendžia susijusiu su komunaliniais klausimais, su šilumos ūkiu, su visuo tikuo. Tai lenkiu galvą prieš jį ir kartais jaučiu poreikį pasitempti. Nu, o mano daugiau tai tokie minkštesni. Tikrai, dėl stadiono. Tu, aišku, žinai, kad čia buvęs ne kartą Valdas Benkunskas. Minimum du kartus ir kalbėjom apie stadioną. Ir jo argumentai tau yra žinomi geriau negu man. Nors aš irgi juos šiek girdėjau. Tai kurioje vietoje jūs nesutarėt? Jeigu taip... Kiek aš suprantu jo principinę poziciją, taip jeigu išgrindinus, tai yra, kad padarius veiksmus, kurie buvo iki šiol padaryti, dabar jau yra efektyviausia miestui tiesiog tęsti ir greičiausiai turėsim rezultatą, jeigu nemesim. Nes jisai sutinka, sako, aš pats kada esu balsavau prieš, bet dabar, kai jau nuėjom tiek, tai turim nueiti iki gal. Ir čia... Skamba valydžiai. Iš to mano ką aš išgirdu. Ir kolegų, kurie geriau įsidylinę skaičiavimais, tai tikrai efektyviau būtų nutraukta sutartį dėl koncesininko kalties, tai yra dėl Baltkepo kalties, nes jis akivaizdžiai negali vykdyti įsipareigojimų. Ir tada skelb naują konkursą. Dar galbūt, jeigu pavyksta atsiemus net didelį pinigų baudomis iš to paties Baltkepo, arba už jį laidavo bankai, tai dalį gali dengti bankai, ir skelbti tiesiog rangos konkursą stadionui. O dabar visame karo kontekste, tai pagrįstas, neturiu kategoriškos nuomonės, bet pagrįstas klausimas, kiek mums dabar iš vis būtinai reikia šito, kiek čia prioritetas. Tai va, trys klausimai. Koncesija su indeksavimu, čia sunku žodžiai. Koncesija reiškia, kad vykdo miestas pasirašo sutartį, kad privatus vystytojas pastatys ir po to eksploatuos. Ir
miestas jam už tai mokės, nuomosis tas patalpas. Nors mes mokam už jo pastatymą. Šito pliusas būna, kodėl toks keistas iš pažiūros modelis iš vis egzistuoja, tai kad visas rizikas prisima tas koncesininkas. Jeigu brangs, tai tada vadinasi miestui nebrangs, brangs jau koncesininkui. Bet va paaiškėjo, kai įvyko tas Stepukonio visas dalykas su esą praloštais, aš skeptiškas, nepraloštais milijonais, tai paaiškėjo, kad miestas labai stengiasi. Ir čia aš manau, kad meras turi kitą nuomonę, bet miestas labai stengiasi paaiškinti, kad jis čia yra kaltas ir kad Baltkepas nėra kaltas ir kad galima vis dėlto išgelbėti tą sutartį ir neieškoti kažkokios kalties ir netesybų, o tęsti. Nu, tik jau Baltkepas nebedėbės tęsti, tai reikia, kad Haneris tęstų, jeigu Haneris sutinka. Nu, tokia maklė, tokia esam. Tai va, šita situacija, reikėtų jos atsisakyti, nereikia tos koncesijos sutarties, per sudėtinga, neapsimoka, kaštai vis dėlto auga miestui, o ne Baltkepui. Blogai. Tada antras lygis yra, ar reikia to daugia funkcinio centro, kur visokios socialinės ten paslaugos, bibliotekos, darželiai, dar kažkas ir motinių aikštelės sporto, ir arena, ir tada stadionas būtų vienoj vietoj. Urbanistinių požiūrių labai abejotina ir nu, čia VGTU tyrimai būdavo jau gan anksti, kad net pats stadionas ten pavojinga urbanistinių požiūrių, kad susidarys spūstys. Kalbininkai čia turės padirti mane. Ir kad neapsimoka, o daugia funkcinis centras, tai iš visi. Ten ta idėja kilo prieš 10 metų, čia turbūt jau prieš metus nuvaldė tą tezę, kad norint es paramos, tai turėjo būti ne tik stadionas, dar kažkas daugiau, bet nepavyko jos gauti, o tos idėjos vis tiek nepaleido. Tai dabar vysto tą daugia funkcijo centro idėją, nors ten užtektų tik stadioną. Tai jeigu nebūtų viso karo konteksto, tai čia sustočiau ir statyčiau, tiesiog skelkim rangos konkursą ir statykim tik stadioną. Bet su visu karo kontekstu, aš manau, atviras klausimas ir diskusija pačiam miestui, kur mūsų prioritetą ir mums tikrai dabar jo reikia. Ar taip jau gėda yra jo neturint, ar gal geriau reikia kitur. Nacionalinis susivienimas daug kalba apie karo grėsmę, apie išlaidų gynybą įdidinimą, kas visiškai pagirtina. Bet neseniai Šarūnas Jasiukevičius, puikus žmogus, jūsų partijos penktų numerių, jis eina pas jūs, ne? Ne, jis yra sąraše kažkur ten, jo, toliau. Gal vien mandatai laimės. Ir pas jį sieną šodau, vienas iš punktų buvo didinti gimstamumą. Ir kažkas netoksiškai, bet gan ant ribos paklausė, kaip jūs po šimts tai darysit. Mandagiai ir Šarūnas toj vietoj nelabai ką beatsakė, gal svaliau atsakė. Tai kaip jūs didinsit gimstamumą? Tai aišku, skatinimai finansiniai, daugiavaikė šeima, ten mažesni mokesčiai ir kas, bet jeigu keliais sakiniais tu galėtum apibrėžti, kaip partijos vedlys į Seimą. Eisim ir didinsim. Jokauja, aišku. Ne, yra du dėmenys. Visada visi klausia, kur sėkmės pavyzdys, nėra sėkmės pavyzdžio. Niekas nedarė, kelios šalys pabandė daryti per pastarąjį dešimtmetį, dar rezultato nepasitė, nors ta teigiama kreivė jau kai kur pagavo. Yra viena pusė socialinės paskatos, kita pusė, pavadinkim, kultūrinė aplinka. Ar yra normalu ir čia gal tik sakyti kieta, šeima, vaikai, ar čia yra, kaip dabar aš manau, Lietuvoje labai dažnai ir visa popkultūra tą formuoja. Daug vaikų, tai taip gana socialu. Jeigu turi daug vaikų, tai turi būti labai ryškiai aukštesniosios klasės šeima, kad ji nesusilauktų tokio, nu čia jūs gal kažkokie truputį socialus. Toks yra, bent jau tarp jaunesnių žmonių, mano kartai augant. Čia man priminėjo tą sceną iš Meaning of Life, Monty Python filmo, paskutiniojo pilno metro, kur buvo airių katalikų šeima, ten vaikų buvo apie 50 ir airių protestantų šeima, kur vaikų nebuvo. Na, tai dabar yra socialinės priežastys, dėl kurių yra mažiau vaikų, ir yra kultūrinės priežastys. Tiesiog nėra kaip gyvenimo tikslas, prioritetas, įtimybė vaikai. Tai valstybė gali keisti ir tą, ir tą. Yra labai nekorektiška sakyti, kad gali keisti ir požiūrį į gyvenimą prioritetus, bet gali. Juk mes turim nuolatos daugybę kampanijų apie tai, kas gerai, kas blogai, vienos veikia, kitos neveikia, bet tu tikrai gali tą daryti, kaip, kad, nežinau, rūpestis vienišai senoliais tapo kietu dalyku, ar ne? Kažkas, kas gera ir sveikintina, ir mes gan nuolatos matom cirkuliuojančią žinutę tiek iš NVO, tiek iš valstybės pusės. Ir verslas gali įsitraukti šiaip jau į tokias kampanijas. Tai valstybė galėtų savo užsiduoti ilgalaikį tikslą, kad tiek per švietimo sistemą, tiek per viešą erdvę vaikai yra kieta, o ne kažkaip priešingai. Tai gali skambėti kaip antraeilis dalykas, nėra antraeilis dalykas. Tai skamba pirmiausia kaip lozungas su visa pagarba. Nu tai taip, bet mes gyvenam ir ypač augantis jauni žmonės gyvena nu, lozungų pasaulyje. Yra labai labai stiprus impulsas sekti kažkuo, kas tuo metu kieta. Tuo, kas yra trendas. Tai visada buvo.
čia mes leistumės į ilgas temas, jeigu plėščiausi, bet o kita pusė yra socialinė. Ir čia yra labai daug smulkių dalykų. Mes dabar, pavyzdžiui, mes turim vieną labai šaunų dalyką Lietuvoje, tai yra ilgas tas kabutėse motinystės atostogas, galimybė ilgam likti su vaikų namuose. Ar tėvystės? Tėvai irgi tai daro. Ar tėvystės? Ir čia iš karto yra vienas iš pavyzdžių, ką mažai žingsneliais, bet vis blogino dabartinė vyriausybė. Nes, pavyzdžiui, buvo ES įpareigojimas, kad reikia ir tėvystės atostogų, jos galėjo atsirasti šalia motinystės, arba jo sąskaitą, pasirinko jo sąskaitą. Nėra tai taip brangu, kad būtų buvę reikalinga taip daryti. Daug kitų mažų dalykų. Tai priemonių, čia klausimas valstybė yra apsispręsti ir jinai nori daryti didelę finansinę investiciją į savo demografinę situaciją. Nes visi turbūt sutarė, ir čia toks jau nereikia politinio ginčio, kad sutartume, kad ilgalaikiai perspektyvoje pensijoms nebus pinigų dėl to, kad sensta visuomenė, rinkai trūks darbuotojų dėl to, kad sensta visuomenė, tai prasideda imigracijos klausimai taip toliau. Ilgalaikiai perspektyvoje tą gali išsispręsti, jeigu tau pavyks atsiauginti tą socialinę piramidę iki dviejų su trupučiu vaikų kiekvienoje šeimoje. Vadinasi, ar sutinkam šiandien mokėti galbūt daug už tai, kad ateityje mes turėtume šitą rezultatą? Kol kas nei viena šalis nesiryžo į tą pusę, ten Lenkija ir dėja Vengrija daugiausia darė. Ir dar anksti yra pasakyti apie jų rezultatus. Bet tų priemonių, va šitaip, tai gali būti daugybė. Gali būti mokesčiai pajamų surišti su tuo tikra vaikų šeimoje. Nu, kažkokia gradacija. Mačiau, kad jau šituose rinkimuose nemažai partijų apie tai kalba, kad ten GPM-as priklausys nuo to tiek vaikų. Tai neapsistoju ties to, nes šiandien nebe unikalu. Bet tų priemonių šito požiūrių gali būti daug. Gali būti valstybės pagalba įsidien būstą, ar ne? Dabar buvo iki šiol tik regionuose. Galėtų, tiesą sakant, būti ir visur ta pati pagalba. Vilnių jos nemažiau reikia, nors žmonės ir kraustas į Vilnių. Ir irgi po to tos pagalbos gražinimo sąlygos priklausyti nuo to, kiek pereiks laiko šeimoje yra vaikų. Nu, daugėja vaikų, mažėja palūkanos. Daug vaikų galbūt mažėja ir pati paskola valstybė prisideda kompensuodama. Nes būsto klausimas, ir čia labai svarbu paminėti, sociologija rodo, kad jaunos šeimos norėtų turėti daugiau vaikų negu ryštasi turėti. Ta prasme, dar nėra toks jau didelis tas kultūrinis posūkis, kad iš vis vaikų nenorėtų. Gal dalis taip, bet šiaip jau Lietuvos visuomeniai žmonės kaip ir nori vaikų, bet nedrįsta turėti. Didelė dalim dėl to, kad kelia savo standartą aukštesnį, kaip jų vaikai turi aukti, negu kad keldavo, tarkim, tėvai, kurie ten su savo tėvais arba bendrabučiuose jau tuos vaikus augindavo. Dabar norima daugiau galėjo duoti savo vaikų ir tu duodi savo tą klausimą, ar pavyks, negali atsakyti jo ir nesiryšti. Tai vat, būsto turėjimas, pavyzdžiui, aiškumas, kad turėsi būstą, yra labai labai svarbi dedamoji iš to likti. Ar įmanoma yra atpiginti būstą Lietuvoje? Tiesiog į demografinis klausimas. Tai, pavyzdžiui, mūsų čia, manau, unikali idėja ir ją norisi plėtoti, tai yra, kad visa šita A++ reikalavimų nesąmonė yra tiesioginė kliūtis būsto prieinamumui Lietuvoje. A++ apšiltinimas, ta prasme. Taip, energetinė klasė kaip reikalavimas. Čia yra dar vienas pavyzdys europinių reikalavimų, kuriuos mes komjaunuoliškai įsigyvendinam perteklinai. Nebuvo įpareigojimo būtinai Lietuvoje įvesti kaip privalomą A++ klasę, bet Skvernelio, ne Šimonytė, Skvernelio vyriausybė padarė tai privalomą įpareigojimą. Ir dabar niekas negali statytis namo pilnai legaliai tvarkingai, pavyzdžiui, su židiniu, arba be saulės panelių, be ten tų šilumos siurblių ir taip toliau. Nes kitaip nepriduosi, neišpildysi A++ reikalavimą. Ir to vertimo tai yra tiesiog blogai, ne? Tai kelia, tai neturi kaštų naudos jokio paaiškinimo, nes nu, Lietuvoje pagal klimato sąlygas to tvarumo lygmens nereikia, jis neatsiperka. Angai sako, kuo jeigu štesnė. Šitame į tą europinę isteriją dėl tvarumo dėl žalumo. Energetikos. Žalumo. Jo, apie ką mielai ir dar pašnekėčiau. Tai šitas reikalavimas, jisai per tą prizmę, kad kuo efektyvesnį energetinių požiūrių pastatą pastatysi, tuo po to pigiau jį šildysi, finansiniai išraiškais niekada neatsiperka. Ideologiškai jis atsiperka, ta prasme, kad gali didžiuotis, koks esi tvarus ir su gamta. Bet nu, tai didina kainą pastato iki 30%. Jeigu lyginant su pavyzdžiui B, kurio užtektų, tai vat būdas iki 30% sumažinti būsto kainas. Kuris nėra kažkaip mokestinė prasme biudžeto įskausmingas ar dar kažką tai. Kur iš esmės reikia tik politinės sprendimas. Čia yra, kiekviena sistema turi įdų ar grėsmių. Pitfallų, atsiprašau. Man tikėsi, kad tu sakai ne vaikučiai ir ne tėveliai, jau sakai vaikai ir tėvai, matyt dėl to, kad esi labai grubus žmogus. Aš žinau... Tėvai ir motinas. Žinai, kaip buvo su, ir yra turbūt, su donoryste. Čia buvo didelė bėda ta, kad šitoje sistemoje labai kraujo norėdavo duoti tie, kurių kraujas nebuvo pats geriausias. Nu, aš nesakau bomžai, bet netoli to, tam, kad jie gautų kažkokių benefitų.
Taip, čia yra žinomas dalykas, nežinau kaip dabar, bet čia tikrai buvo anksčiau. Labai geri donorai visada nemaža dalim buvo tie, kurie neturėtų duoti savo kraujo, nes jis nėra kokybiškas. Tai yra žmonės, kurie tuo viena iš uždarbio buvo jų ar benefitų gavimo laukų. Tai čia panašiai gali būti ir su vaikučiais ir tėveliais. Jeigu tu pakelsi paskatas, ekonominės pirmiausiai, tai tikėtina, kad pradės gimdyti žmonės, kuriems iš vis neturėtų būti leidžiama turėti vaikų. Bet tada nacionalinis susivienimas. Visiems yra leidžiama turėti vaikų. Ne. Visiems. Debilams negalima. Visiems galima. Nėra taip. Yra, čia toks gan, čia bus supaprastymas, bet yra išmokų kelias ir yra mokestinių paskatų kelias. Mhm. Išmokų kelias gali vesti prie to, ką sakai. Ne, čia tiesiog ir iš karto. Ne. Duodi taip. Pinigų, Lenkija tą darė. Duodi išmokas mokelius už taip. Tai, kad yra vaikų. Nu jo, tas efektas gali būti, nors reiktų patikrinti, kokio masto jis ten buvo, nes nu, ten buvo eksperimentas. Bet jeigu tu tą darai per mokesčius, ar ne, nu, tai nelabai yra rizika, kad kažkokia visiškai asociali šeima svarstys įsigyti būstą su paskola ir tos paskolos sąlygos turės įtakos jų apsisprendimams tiek vaikų turėti. Nu, čia mes vis tiek kalbam apie visavertį gyvenimą gyvenančius asmenys. Mhm. Nu, tad aš link ten ir norėjau. Nacionalinis vienimas vienas iš prioritetų jūsų partijos turėtų būti suieškoti kaimuose šeimas, kurios bent jau negeria. Ir duoti jiems socialinių išmokų ir benefitų ir mokestinių lengvatų, kad jie gimdytų vaikus, tie, kurie negeria. Bet tos vaikus atimti ir juos auginti čia, pas tenamie, nacionalinio susivienimo vardo pensionatė vaikų namuose. Čia vienas stipresnių. Ne, mes nežinau, ar dabar mes šitą akcentą turim, nes tarsi nuėjo tą temą į keletą metų užmaršti, bet valstiečių kadencijos metu buvo labai aktualu. Valstybė turi minimaliai ištisi vaikų auginimą. Tai prasme, atsimeni tą diskusiją Šakalienės reformą arba Matuko reformą, kad tam vadindavo tiek valstybė gali aiškinti, kaip vaikus auginti. Ir tada buvo radikaliai išplėsta. Žiauriai per daug apie tai, kaip, kiek, kas yra smurtas prieš vaiką šeimoje. Nes mušti vaikus, fizinės bausmės buvo ir anksčiau uždraustos. Bijau sumeluoti keliais tikrai ne vienu įstatymu įvairiais. Ir tai yra teisinga ir dėl to niekas nesiginčijo. Ką tada darė Šakalienės reforma, tai išplėtė ten į tyvos ne ekonominis smurtas, tik per plauką iškrito, jeigu iš to apibrėžimo, kad jeigu vaikui kažko finansiškai trūksta, tai jau būtų smurtas. Tas vyko, svarstama buvo, bet jeigu galiausiai. Jeigu vaikui trūksta maisto, tai čia būtų ekonominis smurtas, ne, tai čia logiška. Čia jau kalbėjo apie perlenkimus. Papultų po nepriežiūrą. Okay. Bet tas apibrėžimas jis apėmė apskritai, kad nu, tu negali kelti balso. Iš esmės jis įtvirtino tik paskatomis grįstą vaikų auklėjimą. Mm-hmm. Nu, ir tai buvo nuolatos šaržuojama visuomenėje. Be bausmių, kad mes žinom, kad bausmė yra ir naudingas dalykas, kai baudžiama civilizuotai. Pavyzdžiui, atimamas telefonas tam ilgiau. Užrakinamas Instagramas, atimamas telefonas, taip. Vadinamasis namų areštas. Niekada nesu šito patyręs. Nu, bet ta prasme, neisi pas draugus, nes kažkaip ilgėsi. Nu, ta prasme, visa tai yra normalūs dalykai. Tai ta Šakalienės reforma kreipė vaikų auklėjimą į tą vadinamą pozityvę tėvystę, kur viskas turi būti tik per paskatas ir, nu, okay. Tai yra. Bet aš tau turiu kontrargumentą. Nu, turbūt sutiksi su manim, kad Lietuva sovietų okupacijos laikais buvo dekapituota savo elito požiūriu. Jis buvo išžudytas, išvežtas, pabėgo laimingesnė ir visuomeninė kokybė krito. Na, pagal faktą. Taip. Ir šiandien mes turim daugybę namų ūkių, kur tėvas yra su kroksais ir triusikais, rusiškai keikiasi, rusiškai žiūri garsiai televizorių, rusiškus banditiškus filmus. Ir tas faktorius yra žymiai pas mus didesnis negu kokioje nors, tarkim, Airijai. Ir tėvas, kuris vaikšto su kroksais ir keikiasi rusiškai, jau yra pakankamas būti įvertintų kaip išgama ir iš jo atimti vaikai. Ir jeigu tu manai, kad aš jokauju, tai tu labai klysti. Aš aišku tirštinu. Arba tu labai klysti. Aš labai tirštinu, bet aš, nu gerai, su kroksais nieko baisaus, bet turint omeny, kad mūsų visuomenėje yra žymiai daugiau nekokybiško elemento, stribų, išperos, per mažai visą tai, ką aš pakankamai aiškiai išdėšiu. Ne, jeigu mes... Dėl to mes turim žymiai galingę, atsiprašau, baigsiu, turim turėti griežtesnį barną bernet tų pačių vaikų labui. Ne. Na, va čia mes tam turbūt nesutiksime. Ne, nėra taip, kad valstybė gali įsikišti ir perauklėti vaikus geresniais už jų tėvų kartą,
Nepaisant to, ko... Bet jeigu tėvai išgamos, tu kaip pats supranti, kad būna tėvai, kurie tiesiog negali būti. Ką reiškia tėvai išgamos? Tai nusprendžia... Tėvai išgamos, nu, gerai, čia perėmė... Sprendžia teisėsaugą. Perėmė įdomią terminiją, būtent taip. Sprendžia teisėsaugą. Taip. Tėvai, galim kalbėti apie tai, kad tėvai yra netinkami auginti vaiką, jeigu kyla grėsmėjo sveikatai ir gyvybė. Taip. Yra ten kraštutiniai atvejai, kada dėl kokių nors priklausimų sektai, aš sutinku, ir susidūriau to viso matuko skandalo kontekste, kada žmonės man nu, tikrai pagristai davė pastabų, gerai, klausykit, va, žiūrėkit, nei smurtas fizinis, nei grėsmė gyvybė, nei kažką, bet vat, mano buvo moteris, kuris skundėsi, kad jos vaikai nuėjo, sūnus su žmona nuėjo į kažkotę sektą, iš to ten prisimotė, kad negalima leisti vaiko jokią mokyklą, nes mokslas tai čia yra melas ir nuodai. Viską jis ten kažkaip per apšvietimą patirs. Mes turim ir suverenų tą judėjimėlį. Turbūt tai yra panašu. Ja. Nu ir va, ar tokie žmonės, kurie, tarkim, atima iš savo vaiko galimybę gauti mokslą, gali auginti vaikus? Aš irgi sutinku, kad negali. Tai mes šiuo tam sutarėm, bet jeigu tėvai... Atsiprašau, bet nors jeigu... turiu čia pat patikslinti, kad aš už galimybę mokyti namuose, bet tai turi būti derinama su programomis švietimo ir atsiskaitoma, kad tas vaikas, ta prasme, jis įgauna įgūdžius. Nesvarbu, kad namuose, gal net geriau namuose, jeigu tai yra puikus gabus mokyti tėvai, bet ne apskritai padaryti, kad tavo vaikas, tarkim, negaus mokslo. Tai čia valstybė turi įsikišti, bet čia kraštutinis atvejis. O šiaip, tu negali nustatinėti standarto, kaip čia pasakius, tėvystė nėra kažkas, ką tu turi išmokti, praeiti kursus ir tapti sertifikuotų tinkamu būti tėvu. Tai yra, nu, iš esmės, daugiau mažiau įgimtas žmonių gebėjimas visais laikais. Ir aš žinau, kaip yra juotimas iš šito argumento. Užaugom ten dar netodžiom sąlygom ir šitie vaikai užaugs. Bet principė tai yra tiesa. Tu turbūt kalbė apie tai, kad didesnė blogybė yra atimt vaiką, negu kad tėvai nėra ten patys geriausi, nors ir neperžengia įstatymų numatytų. Vienareikšmiškai, taip. O čia aš, ko gero, aš suprantu, kad tai, ką aš noriu, kad būtų, tai čia yra tas utopiška ir aš suprantu tą. Bet įsivaizduokim namų ūkį, kur tėvas garsiai pasileidęs rusišką filmą, o mama klauso rusiškos muzikos garsiai. Tai juos... Čia klausimas tik tai pirmą ką padaryti, atimt vaikus ir po to juos užšaudyti, ar prie vaikų juos. Ne, aišku, atimt vaikus ir po to. Vaikus, tai reikia atimti iš tokio. Ne. Ne, čia aišku, bet čia yra ta apimtis, kurią valstybė gali daryti pozityvią įtaką. Apie kultūrą, bandito, apie tai, bandito šeima. Banditas atsidėjo savo sroką, jis teistumas ten dingęs, turbūt teisinės, siauraja prasme kalbant, plačiaja prasme, jis nedingsta niekada, kaip nedingsta jo gimimo faktas. Ir jis auklėjo savo vaiką, kad jis kovotų prieš sistemą. Ir vaikas užauga, žinai, geriau jis neužaugtų. Čia yra tos tolerancijos ribos, kurios turi likti valstybė. Valstybė per mokyklą, aišku, per darželį, po to per mokyklą, gal dar per kitas įtakos priemonės žiniasklaidą taip toliau, turi dėkti tai, dėl ko mes sutarėm kaip dėl teisingų net nevertybių, dorybių. Ne? Tai elgesio modelius, kuriuos laikom tinkamus ir priimtinus. Nu, pavyzdžiui, nebūti banditų, ane? Taip. Kad įstatymų laikytis yra teisinga ir gera. Padėti kitiems žmonėms. Dėl šito, man atrodo, nėra, mano ir Laisvės partijos turbūt nėra ginčio dėl daugybės dalykų. Čia esu, kai dar dėščiau VU, studentams mėgdavau šitą sakyti. Klausykit, visi mėgsta labai pasigauti ten kelias temas, šeimos apibrėžimą, dar ką nors ir sakyti, visos vertybės yra relatyvios ir čia nieks dėl nieko nesutarė. Sakau, ir nėra moralės tiesos objektyvios. Dabar tikrai labai daug žmonių taip sako. 21 amžiaus norma, kad nėra moralinių normų, kad viskas yra kontekstas. Bet sakau, pasižiūrėkit, pagaukit save patys. Virš 90%, turbūt arti 99% bus, moralės klausimais bus sutarimas ir bus toks kaip ir sveiko proto, viskas nepriklausomai nuo tavo pažiūrų. Atrodys savaime suprantama, nors tai yra iš tikro, jeigu moksliškai pasidilini, tai mūsų kultūros sukurtas konsensusas. Pavyzdžiui, kad negerai yra vokti. Aš mėgstu šitą pavyzdį, islame, pavyzdžiui, yra gerai vokti kartais. Pavyzdžiui, apgauti kitą tikį, ne tik keli, yra gerai. Nežinau šito. Turguje ten ar bet kokiam kontekste. Mano islamo žinos baigėsi tuo, kad islame aiškiai sakoma, kad moterį reikia suduoti. Bet aš to pertraukau. Taip. Nu, va, kad ir tai. Ar ne, mes auklėjamės ir visi nepriklausomai pažiūrų, iš esmės, manau, kad manom civilizuotojai mūsų taip. Europinio arealo visuomeniai, kad smurtas, jeigu tai nėra gynyba, valstybės gynyba arba asmeninė gynyba, tai jis yra daugiau mažiau netoleruotinas ir blogas dalykas. Bet aš turėčiau. Yra kitų pavyzdžių. Bet iš esmės, kasdienybei mūsų vakarietiškos visuomenės, o mes esam, stengiamės būti, ar ne, vakarietiška visuomenė. Taip, kai aš sakau vakarietiška, tai reiškia tas krikščioniškas šaknis, teisingai čia mane patikslinai.
Tai mes turim labai labai daug aiškumo apie tai, kas yra normalus elgesys ir mes kaip valstybė tikrai galim susitarti 99% klausimų, kokį normalų elgesį turėtų valstybė skatinti. Ir tais klausimais, kuriais daug maž sutarėm, tai reikia tą ir daryti. Tai yra skatinti, nemeluoti, rūpintis silpnesniaisiais, nevokti ir taip toliau. Čia ne dekalogo vardijų, čia yra pilietinės dorybės, kurių reikėtų visuomenėje ugdyti. Bet šalia to iš karto pasakysiu, ir čia va tas pats žalumas išlenda, klausimais, kurie yra akivaizdžiai polarizuojantis visuomenę, ir kuriais yra daug norinčių perauklėti žmonės, kad žiūrėkit, va, tarkim, nežinau, čia aš dabar išgalvosiu skaičių, tarkim, kad yra 55% žmonių, dieve tikiuosi, kad tiek nėra, kurie mano, kad reikia dabar Lietuvai stabdyti savo pramonės vystimąsi tam, kad prisidėtume prie globalinio atšilimo stabdymo. Tai yra polarizuojantis klausimas, kurio nėra jokio konsensuso apie tai, reiktų ar nereiktų tokį požiūrį skatinti. Ir valstybė neturi imtis priemonių, perauklėtinėti žmonių, tokiais nesavaime suprantamais. Aš suprantu ir aš sutikčiau, kad jeigu įgyvendintume mano doktriną, tai turbūt tai būtų nelabai gerai sureguliuojama. Tai turbūt neįmanoma sureguliuoti ir tada atsirastų, kas baisiausia atsirastų grėsmė tiesiog demokratijai, jeigu taip. Paprastai kalbant. Jo, tai, bet aš norėčiau patiksinti, kai aš sakiau, kad klausosi rusiškos muzikos, aš turiu minį Gazmanovo, o ne Stravinskiu. Bet gerai, su rusiška nereikia atimti vaikų, bet jeigu jie klauso Dambrauską. Nu gerai, kalbant apie Dambrauską, o jūs nenorėtumėte... Įrašyti dainos? Taip. ne, bet mane tas klipas privertė susimastyti, žinai, kokį aš supratau dalyką? Na. Kad Lietuvoje šiandien yra sukurtas... Nežinau, nesakau, kad kažkas įtyčia pasklydė, natūraliai pasklydo. Toks įsivaizdavimas, ir ypač labiau turbūt provincijoje, kad kokybės, bet kokiame reikale noras, kad kažkas būtų kokybiškai išpildytas, yra siejamas su tam tikru liberalumu. Taip. Kad bet koks, vat, jeigu tu nori, kad būtų kokybiškai, ir jeigu tave piktina arba tau juoka kelia tai, kad kažkas yra padaryta nekokybiškai, tai tu matyt ten vat, su Armonaite kažkaip esi pasikėlęs ir turbūt liberalas ir kosmopolitas. Kas yra absoliučiai netiesa, bet nu, stebėdamas tą dainos video, aš nu, neabejotinai pagavau save, kad... Nu, niekada negalėčiau tai padaryti, net jeigu žinočiau 100%, kad tai didina tavo šansus rinkimuose. Mhm. Ir aš žinau, kad mano tai nedidintų šansų. Tau ta daina nepatiko? Man ta daina nepatiko, bet kitą vertus aš matau gražulio rinkiminį talentą, arba jo patarėjų talentą, nes tikrai tai buvo jiems naudinga, efektyvu, pasiteisnė ir jeigu savigarba leidžia, tai tada čia ciniškai žiūrint yra vienareikšmiškai jiems teisingas dalykas daryti. Pavarė super. Ten buvo geras vaizdys, tas klipas, visi vaikai, kurie buvo kadre, jie yra atimtini, šiaip jau. Ne. Ne? Gerai. Ne, nors iš tikro kyla tas klausimas, kiek vaikam, ypač suaugusiam vaikam, ne, yra okei dalyvauti tokioj dėl savo tėvų. Politinės kampanijos. Mhm. Nu, negalėčiau pareikalauti, negalėčiau dalyvauti tokiam, bet jo labiau negalėčiau pareikalauti iš šeimos narių, vat, einam, padainuosim tokiam klipui. Mhm. Tu matėjau Urlausko paaiškinimą apie tą klipą, kad čia viskas gerai, mačiau. Mačiau, ir va ten ir yra esencija to. Tas aiškinimas, jis kažkuria prasme teisingas, taip ir mato patys ir taip ir tikisi, kad jų rinkėjai mato, tai yra, kad visiškai nesvarbu, kaip mes padarėm, svarbu, kad nuoširdžiai stengiamės. Mhm. Ir kad tas nuoširdžiai stengiamės yra aukščiau visko. Politikos kontekste tas nuoširdžiai stengiamės virsta į nuoširdžiai kovojam prieš Landsbergių klaną, maždaug tai bendriausia prasme, ir kad nu, tai yra argumentas, kodėl turėtų už mus balsuoti, mes nuoširdžiai kovojam. Ar profesionaliai, ar mes kažką suprantam ten toj politikoje, neturi reikšmės. Čia yra estetinės kartelės aukštumas, tiksliau žemumas jos. Ir čia mes susišaukė su tuo, ką aš sakiau neseniai apie tai, kad elito prasme Lietuva buvo dekapituota. Mes turim dabar to rezultatą. Ir tie žmonės nuoširdžiai, jiems yra okei tas klipas. Tik aš manau, kad ne tik estetinės, kad čia apskritai kartelės klausimas. Taip. Kad jeigu tau... Aš nemanau tikrai, kad žmogus, nežinau... įsidėkite savo norimą seninijos centrą kur nors Lietuvoje, ne? Kur statistiškai turbūt tikėsi gražulis rasti rinkėją.
kad tas žmogus būtinai neturi jokio suvokimo estetinio. Aš manau, kad jų lūkestis yra, kad net žmogus, kuris matys, girdės ir supras, kad čia yra padaryta blogai, džiaugsis ir didžiuosis tuo nepaisant to, kad mato, kad čia padaryta blogai. Nes čia dienu širdžiai darė. Ir nesvarbu, ar jiems pavyko. Ypač po Orlauskų išaiškinimo. Nu, dabar jau visiems aišku. Dabar jau visiems aiškiau nebūtų. Bet žiūrėk, aš tau truputį patoksinsiu. Tai, ką mes matėm jų klipe, tas siaubingas atlikimas, iš esmės buvo beveik tas pats, kas Škirpos paminklo nukabinimo metu, kai buvo susirinkę jūsų aktyvistai ir pats maestro Radžvilas, ir jie ten, negaliu sakyti, dainavo, gerai sakysiu, gėdojo, ir pats Radžvilas bandė ten pabekinti. Tai buvo praktiškai estetinė kartelė buvo tokio pat plintuso lygio. Aš atsiprašau, kad taip kalbu. Aš tai visiškai netaip matau. Mhm. Tai ten kalbėjo apie skandavimą. Ten buvo dainuojama kažkas. Nu, tai dainavo taip, kaip mokėjo. Aš tai, pavyzdžiui, labai didžiuojuosi. Okay. Ne, bet palauk, čia yra du skirtingi žanrai. Yra protestas, iš esmės tai, kas taip. Ten vyko, tai yra protestas gatvėje. Turiu meni, kad jie nedarė klipo, jie tiesiog spontaniškai gynėsi dainą. Nu, okay. Nepretendavo pasirodyti kažkokį atlikimą. Ir tikrai, nežinau, ar tą reikia aiškinti, tikrai ne čia buvo esmė. Esmė buvo nenusileisti tam, ką mes esam kaip nacionalinis susivienimas, įsitikinę, laikėm visiškai neteisinių veiksmų. Ir, nu, ypatingų išskirtinių visiškai nepagristai dėmesio būtent šitai lentai, kad jinai jokių būdų negali kabėti nie, kiek ten, nie trijų dienų. Tai va, jeigu tame buvo ir dainavimas, tai buvo nuoširdus, tikrai ekspromptu ir ne bandymas iš to sukurti kažkokį klipą ar dar kažką. Okay. Šiaip, nors tu to neklausi, aš didžiuojuosi tuo. Mes kaip tik einam dabar iš Škirpos klausimą. Čia, gerai. Gaunasi kaip klausimą. Bet aš apie kitką. Okay. Aš didžiuojuosi tuo, kaip pas mus mūsų renginiuose, ar jie būtų kokie maži piketai, ar tai būtų didelis sąlyje, koks nors renginys, yra giedamas himnas. Žmonės visada jį moka, visada daugmaž gaudosi kaip reikia. Ir ne kaip šeimų maršas, kur ta su trotilo. Ir aš anksčiau į tai net dėmesio nekreipdavau, nu, atrodo, taip, tik taip ir gali būti, ar ne? Žmonės gali tik mokėti, sugėdoti himną ir negali nemokėti. Bet tada pamačiau berods pandemijos metais tą pasirodymą ten tos, aš nežinau, iš kokios bendruomenės atėjusios moters su tokiais pagoniškais kažkokiais rūbais. Ten trotilo šitie karoliai pas ją buvo, kur jinai du kartus dainavo Orlauskas jai meina. Ir nepavyko jai. Nelabai pavyko. Ir tada pradė galvot, kad okay, gal tai yra, net gimno dėdojimas yra kažkas, kur gali būti kokybiškai arba nekokybiškai. Taip. Ir nu, aš čiaugiuosi, kad net šituose dalykuose kokybiškai. Okay. O dabar galim prie Škirpos turbūt. Jo, tai su Škirpa. Nu, tai tu žinai mano argumentus, čia nekartą buvo įminėtas. Jūsų veikimas buvo neteisėtas, dėl to jis turėjo būti užkardytas, jeigu taip grupiai. Ir čia Benkunskas yra kalbėjęs meras, kad čia ne visai taip, kaip Sinica sako, tai kaip ten iš tikrųjų yra Vytautai. Jeigu imti įstatymų raidę, jūs pakabinot be leidimo. Kiek iš jūsų buvo girdėta komunikavimo, kad tas leidimas buvo vilkinamas. Tačiau kiek aš žinau, kiek meras sakė, tai ne visai tiesa. Tai kaip ten iš tikrųjų buvo? Tai tiesa, kad nebuvo visų leidimų ir tiesa, aišku, meras nesutiks, tiesa, kad buvo vilkinamas. Mhm. Čia truputį detaliau atsakysiu. Gerai. Administracijos direktorius viešai sakė, kad nebuvo jokių leidimų, tai paveldosaugininkų leidimas buvo. Mhm. Lygiai kaip kažkada Noreikos lentai buvo paveldosaugininkų leidimas, nebuvo savivaldybės leidimo, bet ten buvo ir pastato valdytojo pritarimas, kurio statusas toks pusiau teisinis. O šiuo atveju ir pastato valdytojas dalyvavo vilkinime. Dabar papasakoju kaip. 21 metais pirmą kartą kreipėmės dėl dar iš Šimašiaus vadovaujama taryba dėl galimybės pakabinti Škirpai atminimo lentą. Atsakė Gedimino Jauniaus tuo metu vadovauta istorinės atminties komisija, kad pasvarstam ir nutarėm, kad ne. Administracinė teisė kaip ir reikalauja argumentuoti, bet jokio argumentavimo nebuvo. Nu, okei. Okay. Po metų maždaug, labai tikslių datų nepateiksiu, kreipėmės vėl 22 pabaigoje turbūt. Ir ilgai negavom jokio atsakymo, galiausiai gavom atsakymą iš jau, ar jau prie Benkunsko, ar dar ne. Dar ne.
kad atsakysime tada, kada pastato valdytojas apsvarstys ir pateiks atsakymą. Ir beveik tą pačią dieną gavom atsakymą iš pastato valdytojo, tai yra iš Lietuvos apeliacinio teismo, kad atsakysim tada, kada savivaldybė apsvarstys ir pateiks atsakymą. Na, čia buvo tas taškas, kai supratau, kad čia žaidžiama, arba aš tik įtariu, kad žaidžiama, tokio, nu, pasityčiojimą. Ok, kadangi artėjo rinkimai, pagalvojom, nu, reikia šitą klausimą pratesti po rinkimų. Ir tada buvo trečias kartas, jau treti metai, 23 metai, kad tada patekau, tiesą sakė meras, su mero palaikymu, gal taip galima sakyti, jo pagalba, patekau į istorinės atminties komisiją. Ir ten kaip jos narys pateikiau tą patį klausimą, kad reikia atminimo lentos Kazio Škirpai. Kadangi yra tas Seime priimta šią kadenciją vadinamasis desovietizacijos įstatymas, kuris numato naują instituciją, kuri svarstytų, ar asmenys kolaboravo su okupaciniais režimais, ir tai kaip ir atrodė atitinkantis daugumai komisijos narių, kad reiktų pasiklausti apie Škirpą šitos komisijos, tai pasiklausti apie Škirpą šitos komisijos. Nemačiau tame nieko blogo, nes ta komisija dažniausiai viską labai greitai mėnesių bėdė, apsvarstų ir pateikė išvadą, bet šitas klausimas ten užstrigo dar metams. Negaliu sakyti, kad paskutiniai metai yra pravilkinti savivaldybės, paskutiniai metai yra pravilkinti tos komisijos. Bet sumoj susidėjo 3 metai. Kai buvo vienas atsakymas be jokių argumentų, tada atsakymas, kur, nu, tegu jie atsako, o ne, tegu jie atsako. Ir tada trečias, kai perdavė kitai komisijai, ir ta komisija, kaip suprantu, neturi jokių įpareigojimų kažkaip, kurie laikė ją varžytų, ir jinai gali, nors ir nežinau, iki pasaulio pabaigos svarstyti šitą klausimą. Tai taip praėjo 3 metai, dabar čia tau gal išspaus šypsena, bet mes laikom savo pilietinę pareigą, kad būtų įamžintas šitas žmogus. Jeigu nebūtų viso to konteksto, kai rezistentai yra trinami Vilniuje ir ypatingai 41 metų rezistentai, tai yra, kai Noreika nudaužė, kai Škirpos alėja pervadina nebe Škirpos ir taip toliau, nes neva jie holokausto kolaborantai, tai tada tokios būtinybės nebūtų. Bet kai yra, kai Vilnius yra pastarai 10 metų miestas trinantis rezistento atminimą, tai tokią pareigą matėm ir iš pradžių tikrai, man atrodo, kantri ir ilgai bandėm teisiniu keliu, o po to pripažįstu, kad padarėm neteisiniu keliu. Be leidimo. Taip, kai vadinkim tai pilietiniu protestu, vadinkim kaip norim, mes laikėm tai pareigą, kad tai turi būti padaryta. Nes kitaip niekada nieko nebus. Kažkuriam taške, tu supranti, kad kitaip niekada neįvyks. Tai. Bet čia klonio istorija praktiškai gaunasi. Aišku, tirštinu, bet ten irgi ne, buvo... Ne, nu, bet lyginam kočius dalykus. Aš čia yra... Principas tas pats, jie ėmėsi teisingumo, kaip jiems atrodė patys. Bet ką darydamas šitą veiksmą nacionalinis susivienimas, taip turbūt galiu sakyti, galvojo. Galvojo apie tai, kad tokie įamžinimai į... dažnai įsiteisina po. Taip yra Lietuvoje, taip yra Vilniuje. Mes turim daug lentų ir kitokių visokių atminimo ženklų, kurie įsiteisino po. Iš esmės, Noreikos lenta yra to beveik pavyzdys. Ja priėmė kaip faktą, nors be savivaldybės palaikymo iki pakabinant, bet, nu, pakabino, nu, okei. Gerai, aš supratau. Tai tas zonos pilkumas šitoje vietoje atrodė, nu, gerai, pažiūrėsim, gal veiks. Šiuo metu man labai patinka šitą paralelę. Vilniuje, Naujoje Vilniuje yra atminimo akmuo įgulai okupaciniai Želigovskio kariuomenės, tai, kuri tai ten buvo tarpukarį. Ką aš ir Benkunskiui minėjau dėl dvigubų standartų, o čia aš su tam visiškai sutinku. Tai galim tą vadinti dvigubai standartais, bet aš tai tiesiog matau, ką. Yra vienas standartas, yra vienas teisinis, netinka žodis reguliavimas, yra teisinis vakumas. Nėra šiandien Lietuvos valstybėje, arba bent jau Vilniuje, bet aš manau, kad apskritai niekur detaliai sureguliuota, ką daryti su atminties ženklais, kurie atsiranda be visų reikiamų leidimų. Tas pats yra su Trakų gatvėje bažnyčios šventorijoje pastatytų paminklų sukilėliams 1863 metų. Ir daugiau tokių pavyzdžių yra. Ir nuo seniau yra įvairiausių... Čia ir didiniam kieme bažnyčios, kiek aš žinau, ne? Taip. Mhm. Bet labai dažnai, nors tai būna bažnyčios valdoma, bet tik išnuomoto bažnyčiai ir tikrasis savininkas būna valstybė arba savivaldybė, kaip yra ir Naujosios Vilnios atveju. Mhm. Ir žodžiu, pats dabar tiesiogiai žinau, kaip istorinės atminties komisija Vilniaus miesto taryboje svarsto ir atsitrenkė į tai, kad teisinių veiksmų kažkokių kategoriškų imtis nelabai gali prieš tą Naujosios Vilnios atveju, nes nėra reglamentuota, kaip reikia nuimti teisėtai tą neteisėtai pastatytą objektą. Nėra. Ir nenuima. To, kas įvyko su Škirpa, jokio kitu, aš nežinau kitą atveju. Nu, tai, ką padarė Šimašius su Noreika, buvo kaip ir precedentas, kada
tas Tomas sudaužė, tada buvo pakabinta... Stanislavas Tomas, iš tikrųjų jis ne Tomas, ne kažkokia kita pavardė. A, okay. Tada buvo pakabinta atgal ir tada po kurio laiko naktį Šimašius nuėmė. Ir tada tai buvo pavadinta telefoninė teisė ir kaip ir visi sutarė, kad nu, ne taip darosi, turi būti kažkoks tai vis tiek sprendimas, tarybos ar kažkieno raštas. Tai vat, nors dabar taip ir nevadina, bet tai, ką padarė su ta Štirpos lenta, buvo lygiai tas pats. Ironiška, bet galiu sakyti, kad iš neteisės negimsta teisė. Iš to, kad lenta buvo pakabinta ne visiškai teisėtai, ne su visais leidimais, su dalim. Negimsta teisė be jokio administracinio teisės akto, be įsakymo, kurį kažkas pasirašytų, prisimtų atsakomybę, atvažiuoti ir sudaužyti ir nuimti. Ką jie padarė, ir mes tai aišku dabar turbūt ilgai aiškinsimės teismuose, nes tikrai čia reikia padėkoti, surinkom aukų ir pradėjom teisminį procesą. Tas klausimas, tas nukabinimas be jokio teisės akto, nes iki šiol nei vietoj jis nebuvo joks pateiktas įsakymas, kuris būtų grindai pareigojęs nukabinti ir policija jai fiziškai padėti. Nei vėliau per visus ten procesus, nes įsivėlė procesas ir savivaldybei, kolega Almantas Stankūnas, kuris ten fiziškai dalyvavo, buvo apskūstas etikai, tai tada ar jo elgesys etiškas priklauso nuo to, kiek jo elgesys teisėtas. Ar jis vykdė teisėtus policijos reikalavimus? Nu, tas priklauso nuo to, ar tie reikalavimai buvo teisėti. Jis klausė pagrindo. Jūs einat ilgų teisinių nagrinėjimo keliu. Nu, tai taip, bet tuo aš bandau paaiškinti, kad jeigu mūsų tas kabinimas nebuvo teisėtas, ir aš sutinku, kad jis nebuvo visiškai teisėtas, tai ir tas nukabinimas, čia gal teks tą patį formuluoti, nebuvo visiškai teisėtas. Nes nebuvo jo teisės akto, kuris tai pareigūtų. Žiūrėk, įsivaizduok farą, kuris dirba gerai, skirtingai negu kai kurie jo kolegos, kurie tiesiog tingi dirbt ir neužkardo dalykų, kurie bado akis. Aš turiu menį tokie atvejai kaip nacionalinio saugumo prasme įdingi ir uždrausti portalai, kurie invazijos pradžioje buvo uždaryti, bet po to atsirado su kitais sufiksais, ten taškas, AU, pavyzdžiui, vietoje LT. Mhm. Ir policija sako, mes nieko negalim padaryti, nes mums nieko nepasakė žurnalistų etikos inspektoriaus tarnyba, kad reikia padaryti. Bet jie išsisukinėja, aš kalbu apie blogus farus, jie turi tai padaryti be jokių parėdimų žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybos. Tai šiuo atveju geras faras, žinodamas, kad pakabinta neteisėtai, nes jis neturi laukti jokio nurodymo, nei iš savivaldybės, nei iš kur nors kitur, nei iš grindos. Jis turi pats simti ir liepti nukabinti arba kviesti grindą arba daryti kitus atitinkamus veiksmus. Geras faras taip darytų. Tu dabar labai neteisus. Geras faras, labai. Nu, gerai. Geras faras pasidarytų labai labai dėlių problemų. 9 atvejais iš 10 turbūt, nes čia buvo, okei, politinis stogas paprastai, sakykim, kad meras patikino, kad jokių neigiamų pasekmių nebus. Nu, kiek jis iš vis gali tą patikinti, galbūt jeigu laimėsim teismus bus. Bet iš principo įsivaizduok, jeigu policijos pareigūnas pradeda priminėti sprendimus apie tai, kur kokį veiksmą, kuris galimai po teismų paaiškės esas neteisėtas ir stabdytinas paimti ir nutraukti savo nuožiūrą, jeigu jis be žino, įsakymo. Jeigu jis žino, pagal prieinamus jam duomenis, kad lenta ar kas nors kita kabinama neteisėt, lygiai kaip ir grafiti atvejas. Čia iš esmės tas pats yra. Tai faras tiesiog turi kardyti čia ir dabar, jam nereikia žurnalisto etikos inspektoriaus tarnybos parėdimo. Ar kitos kokios šaraškinės. Bet čia toli gražu nėra panašaus aiškumo atvejai. Palauk, yra čia, pakankamai aišku, tai, kad... Tai, ką jūs darėte, buvo be leidimo. Tai, ką jūs darėte, yra absoliučiai pagal raidę, pagal apibrėžimą ir grafiti. Tiesiog. Visiškai ne. Tu manai, grafiti yra tik tai nitroemalė? Ne, grafiti yra bet kas be leidimo kabinama, piešiama ar klyjuojama ant pastatų, ar ant tvorų ir taip toliau. Va, kodėl tai prieš? Ne, aš tau sakau tiesiog kaip yra, tu pagal definiciją. Tai, kaip, pavyzdžiui, 19 metais dėl Noreikos lentos elgėsi, policija buvo adekvatus elgesys. Jie atvyko, paklausė, ką jūs čia darot, išgirdo, pamatė, kad turim tokius leidimus, sako, turit tą, ne to neturim. Tai ir suprantat, kad už tai gręsia bauda, taip galbūt, nu, ta prasme, suprantam, kad jie gali būti. Pradingumo kriterijų, nes matyti, žala buvo maža, ten grėsmė pavojus visuomenės sveikatą ir dorovai maža ir to nepadarė. Bet būtent. Mano hipotetinis faras būtų irgi pasielgęs ko gero teisingai, kaip jis teisingai būtų pasielgęs, pamatęs, vandalizuojant sieną aerozoną. Aš manau, kad... Nu. Saugokitės, gerbiami policininkai, kurie žiūrite šią laidą, nes jeigu klausysi čia patarimą, prisidarysi daug problemų. Ne, negali valstybės tarnautojai, o policijai, mokytojai, ugnegesiai, taip toliau irgi yra valstybės tarnautojai, negali jie prisimti už savo, kaip čia pasakius, diskrecijos ribų, priiminėti sprendimus, kas teisėta ir kas neteisėta.
nėra šitas atvejis, kur viskas priklauso nuo teisinių vingrybių toks aiškus, galima ar negalima čia daryti. O kaip padaro? Pastato savininkas davė jums leidimą? Tai pastato savininkas yra tas, kuris atsakė, kad kai savivaldybė nuspręsta, tada paaiškės. Reiškia, jis leidimų jums nedavė. Jis leidimų jums nedavė. Viskas, bet, čia klasikinis grafitai par excellence. Ir aš nejaukauju. Bet kai atėjo nukabinėti ir buvo paklausta, tai koks, kieno įsakymas nukabinėti? Grinda įsakymas. Policija nenukabinėjo, policija fiziškai sudarė sąlygas, atitvėrė, išstumdė ten visus, kad grinda galėtų nukabinti. Ta. O grinda, ar turi įsakymą nukabinti? Neturi jokio įsakymą nukabinti. Tai lygiai taip pat kaip su, nežinau, ko nori, nelegaliom statybom, jeigu jos nelegalios, nu nieks ne, arba gal reikia pradėti bandyti, bet tai čia yra vigilante justice, ne? Vigilante justice, kai tu neturi mandato tam. Nu tai tu ir neturi mandato, Faras, kol neturi teismo sprendimo mano, arba kitos mano pavyzdys, įgaliotos institucijos Vytautai, sprendimo. Pyk, ne pyk, bet mano pavyzdys paralelė su grafiti. Ypač, kai aš dabar sužinojau, kad leidimo iš savininko pastatų jūs negavot. Kas tu tai ir iš Benkunsko žinojai. Ką? Šitą ir Benkunską sakė, turėjai žinoti. Aš žinok, to tikrai nesuvedžiu, aš man kažkaip užsifiksavo, kad jūs ko gero turėjot leidimą, manęs matyt, mane suklaidino tas atvejis Vrublevskio bibliotekos, kur leidimą turėjo iš jų kaip savininko. Tai čia reiškia, jūs ir to neturėjo, tai čia tiesiog grafiti, no, nepyk. Nu, tai čia tada turėsim sutart, nesutart. Okay. Bet niekaip negaliu sutikti, kad pareigūnai turi imtis veiksmų, naikinti pasekmes galimai neteisėtų veiksmų, be institucijų, kuriam šiaip jau priskirta tą nuspręsti. Tai agree to disagree šitoje, tai ok. Bet kodėl buvo tiek daug iš jūsų šalininkų negero fono policijos atžvilgiu, kad čia jie stribai ir panašiai, kad čia vos ne fašistinė valstybė buvo to? Nežinau, nu tai kai mušė, va, tą dieną nebuvau Vilniuje ir nebuvau fiziškai ten. Mm. Bet kai mušė, tai turbūt natūralu, kad mušė, ką reiškia mušė? Gal naudojo teisėtą prievartą sulaikymą? Nu tai va visas ginčas, teisėta ar neteisėta. Okay. Nes viskas susiveda į tai, parodykite, kokiu teisiniu pagrindu atliekate šios veiksmus. Mm. Kadangi neparodo, tai tada teigi, kad jie veiksmai neteisėti. Iki šiol taip ir atrodo, nes iki šiol neparodė. Mm. Ir tada sakai, kad visos tas priemonės yra perteklinės. Atvejis būti perteklinės jėgos panaudojimas, tai tegul teismas susprendė. Kiekvienas nu, ten buvo konkrečių atvejų, aš nežinau, ar tas konkretus žmogus norės aiškintis su teismais. Spėju, ne, aš pats turiu tą tokią impulsą, nesilysti į teisinius ginčius, jeigu tik įmanome to išvengti, bet buvo toks tikrai garbaus amžiaus žmogus, kuris ten niekam netėlė jos fizinės grėsmės ir jį nutempė už kaklą paėmę su tokiais nu, veiksmais. Ne, tai aš manau, kad prieš jį buvo vienareikšmiškai neproporcinga. Nu, ten kitas jaunuolis, kur buvo gan plačiai nuėjusi nuotrauką, kaip jam ten... Policijos remėjas? Kaip, ne, policijos remėjas iš Anykščių, ten kita istorija, bet buvo jaunuolis gynęs tą lentą, kuriam galiausiai ten su keliu prispaudė kaklą kaip George'ui Floydui, užlaužė rankas. Nu, tai aš po to ten išsiaiškinau, kad jis, na, jis bent jau bėgo ten kažkaip su vėliava ir tai jo staigus judesiai galėjo kelti gal įspūdį, kad jis grėsmingas. Tai, nu, čia galima ginčytis, kad kėlė pavojų. Bet ten tikrai buvo nemažai garbaus amžiaus žmonių pensinio, kurie, nu, jokių agresyvių veiksmų nesiemė, tiesiog gal skandavo, kad čia gėda ir panašiai. Ir atsisakė trauktis ir jos tiesiog fiziškai tiek, kiek reikėjo, taip fiziškai patraukti. Toks, pavyzdžiui, režisierius ir dabar genocido centre dirbantis Gaudentas Aukštikalnis, nu jis yra labai stiprus vyras, nors ir garbaus amžiaus, tai ten jį galiausiai gal keturiese pakėlė ir nešė. Nu tai va čia tie buvo proporcingi veiksmai ir neproporcingi. Priklauso nuo to, reikalavimas pasitraukti yra teisėtas. Nu nuo to priklauso. Tai, nu, aištinsimės ar tas reikalavimas. Visų pirma, reikalavimas, sukirs mane, jeigu aš klystu, bet jeigu pareigūnas reikalauja pasitraukti, pavyzdžiui, ir tu manai, kad pareigūnas yra neteisus, tu vis tiek turi pasitraukti ir po to jau teisme aiškintis. Va, kame yra pagrindinis dalykas. Nu, tai, bet čia tada yra apvertimas visiškas. Tada tu, va, tai, kas ir įvyko, tada tu leidi sunaikinti be teisinio pagrindo ir po to jau aiškinėsi ir teisėtai sunaikino. Nu, tai čia tas pats, kas grafiti vandalas, sakys, mano piešinį uždažė be teisinio pagrindo. Čia tas pats yra. Teisiškai tas pats. Bet kas turi ginčą apie... Ar esi, žinai, tokį pavyzdį, kur, tarkim, Lietuvoje, kad nors grafiti vandalas prisistatė savo autoristę ir pasakė, kad čia teisėta, jūs neteisėta uždažė. Bet čia kita kalba, bet čia kita kalba yra. Taip yra todėl, kad visiems grafiti vandalams yra aišku, kad jie padarė nusikaltimą. O jie neginčia. Tai net grafiti vandalai tai supranta, o jūs to iki šiol nesuprantate. Nes grafiti yra nusikaltimas, o lentos pakabinimas yra geras pilietinis darbas. Jūs palietėt svetimą nuosavybę be leidimo. Grafiti par excellence. Gerai, eikim toliau. Agree to disagree, bet gerai. Kėvalą tu papaustinai. Kažkoks, sakytų sovietmečių, kulto tarnas.
Jis vyskupas, ne? Kas jis toks? Arkivyskupas. Arkivyskupas. Respekt. Jisai rėžė kalbą, kuri man pasirodė komiška. Kodėl? Todėl, kad jis sakė, kad genderizmas yra grėsmė nacionaliniam saugumui. Ir jeigu mes galėtume kažkiek ir pritemti ir genderizmo pintinę sudėti ir tą woke idiotizmą ir perteklinius dalykus, kuriuos kai kurie LGBT aktyvistai, čia kalbėtume turbūt daugiau apie tos, kurie su Palestinos vėliava marširuoja. Queers for Palestine. Ja. Tai, bet čia pritempimas būtų. Ir tas žmogus sako, kad genderizmas ir supras visas LGBT teisių gynimo politika yra grėsmė nacionaliniam saugumui. Man tai atrodė komiška. Ir tu ten sulaukiai ir komentarų atitinkamo. Gali paaiškinti? Labai polarizuojantis klausimas, todėl visai nesistebiu, kad ir labai visokios reakcijos, bet man, aš kaip... Kaip iš vis nusprendė, ką postinti, ne? Aš bent jau taip. Kaip politikoje dalyvaujantis. Ne, aš tiesiog paaiškinsiu. Taip. Tu bandai balansuoti tas temas, kurios tau yra aktualios ir aš jaučiu, kad aš pastaraisiais metais turbūt nuo pavasario buvo toks labai didelis akcentas į istorijos temas, tautiškumo, migracijos, taip toliau. Mhm. Ir tie vat, visi kultūrinių karų failai buvo visiškai užleisti. Ir aš pamačiau tą iškarpą sklandant gal net tokiuose matomuose profiliuose. Tu turminėjai šitą video. Iš čia šį savaitgalį Šiluvoje vykusios konferencijos. Ir aš pagalvojau, viskas aišku, ten yra toks neišskleistas minties šuolis nuo gender ideologijos, kurią aš net truputį kitaip vadinčiau iki tos išvados, kad tai yra pavojus nacionaliniam saugumui. Bet man tas minties šuolis aiškus ir jeigu reikės, tai aš paaiškinsiu, o šiaip tai yra retai taip atsitinka, kad tu turi trumpą iškarpą, kurioje pasakoma tezė, kurią iš esmės pritariu. Galvoju, gerai, pažiūrim, kas bus. Nes iš esmės aš pritariu. Ir štai kodėl pritariu. Todėl, kad tai, ką vadina gender ideologija, čia yra bėda su terminu, translytiškumas yra problema. Būtų gerai, kad paplėsime, nes aš irgi iki šiol nesmatu, kas yra gender ideologija, tai klausom įdėmiai. Terminas yra klaidingas, bet taip įsigyvenęs, kad aš kartais nuleidžiu rankas su juo kovoti. Genderizmas, jeigu Wikipedia atsidarysit, yra kaip tik požiūris, kad yra dvi lytis. Tai yra teisingas požiūris. Okay. Translytiškumas, arba jeigu čia taip tarptautiškai, transgenderizmas, būtų požiūris, kad lytis yra kintamos. Aš atsiprašau, o kaip yra toks dalykas kaip hermafroditai, tai čia... Tai netempia iki lyties. Galim iki to nueiti, taip. Okay. Tai yra deviaciniai atvejai. Būna žmonių su, tarkim, Indijoje kažkaip vis gimsta turbūt su daugiau negu dviem kojom. Lietuvoje gyvena milžinė su dviem galvom, tai čia kita kalba. Arba čia. Žmogus... Iškristiniai atvejai, okay. tai niekada netelia abejonių dėl apibrėžimo, kad žmogus yra būtybė su dviem kojom. Keturiom galūnėm iš viso. Tai tie pavieniai deviaciniai atvejai, jie nekeičia apibrėžimo ir kategorijų. Gerai. Čia atspirties taškas. Tai vat translytiškumas arba transgenderizmas yra idėja, kad lytis yra kintanti ir nebūtinai binarinė kategorija. Žmonių kalba, kad tu gali pasikeisti lytį, pasirinkti lytį ir nebūtinai vyrą arba moterį. Mano supratimu, nors yra žmonių, kurie taip jaučiasi, nebūt įkalinti ne tos lyties kūne ar panašiai, tai nėra pagrindas visuomeniai to priimti. Kitaip sakant, tu turi, gal taip suformuluosim, tu turi pilną teisę jaustis moterimi ir tą šnekėti, bet neturi jokios teisės iš aplinkos, iš valstybės arba iš žmonių reikalauti, kad jie irgi tą patį apie tave sakytų. Visiškai sutinku 100%. Tai va, tai vyskupas, gender ideologija, o aš tikslinu translytiškumo ideologija, vadina šitą požiūrį, kad yra galima keisti lytis, kad reikia ginti tai, kad valstybė turi rūpintis nediskriminavimu lyties pagrindu, su kuo yra susijusi Stambulo konvencija, kurią nebejoju ten keikia ir linksnevo toj konferencijoje, nes visada aktyvios krikščioniškos organizacijos ir pati bažnyčia tą daro ir su tuo, na kaip moka, aš dar skaičiau per mažai, bet yra turbūt priežasčių, šiandien bažnyčia nelabai nori daug ir aktyviai įsitraukti į politinį gyvenimą viešumą, kovoja. Teisingai daro. Kodėl teisingai ir kodėl aš manau, kad jo jungtis su nacionaliniu saugumu yra pagrįsta, nors tikrai nieko keisto, kad daug kam neaiškia. Todėl, kad būtent tokie įstatymai ir pila ant Rusijos propagandos malūno, kuriame daug kas ypač po pandemijos sėdi ir Lietuvos visuomeniai rusiškose internetuose ir ten klauso ir tyčia. Čia tie iš kurių vaikus reikia atimti. Okay, tos, ja.
Tiesiog priešinė visuomenė. Aš nežinau, ar tu sutiksi, bet labiausiai su priešinė visuomenė per šią kadenciją klausimai, nors man, pavyzdžiui, daug desnės jau bakelė ir ilgalaikės pasiekmės tos masinės migracijos, bet ne šitie. Labiausiai visuomenė sutiršinė klausimai buvo turbūt galimybių pasas, bet ten buvo susijęs su konkrečiam aplikybėm atėjo ir praėjo ir šeimos sampratą. Tas didysis šeimų maršas, taip toliau, mes galim sakyti, ką norim apie tai, kuo po to tai išvirto, bet tuo metu tai buvo tikrai plačiai apėmęs ir labai daug labai normalių žmonių iš įvairiausių visuomenės sluoksnių apėmęs. Tiesiog protestas, kas yra labai sveikinti visuomenį, protestas prieš vieną ar kitą įstatymą. Aš tai manau, kad tai buvo šeimų maršas ir apie ką, tikrai ne apie tai, ką tu kalbi, o tiesiog prieš Lensbergių klaną. Vienas dalykas, kitas dalykas, ten yra labai daug teistų asmenų ir šiaip niekšų, padugnių, psichopatų ir melagių. Tas, tu turbūt kalbėjai apie tą šviesą visuomenės dalį, tai tas pirmas jų... Apie renginį, apie protesto akciją. Vingio parke. Taip, ten, kur buvo susirinkę daug Taip. Normalių žmonių, vadinkim. Tai aš tai kalbu manai, apie renginį. Tu dėl to, kad jie atėjo, kad čia gėjai užvaldys mūsų vaikus? Aš nežinau, niekada neįlysiu ir nebūsiu tikras ir drąsiai neteiksiu viešai, kodėl organizavo organizatoriai. Nes organizatorių ten tikrai tarpė buvo baisių žmonių. Kurie mano galva, aš iš vis nesuprantu kai kuriais atvejais, kodėl yra laisvėje. Mhm. Ir aš šiandien noriu apvaryti visų, todėl gal reikia konkrečiai pasakyti. Yra, pavyzdžiui, tas pats Eduardas Vaitkus buvo tarp šnekėtojų, aš esu viešai rašęs, kad jo vieta su Paleckiu, tai yra kalėjime, nes jis atvirai prieš valstybę veikia. Po to man yra niekada neaišku, Indrė Makaraitytė nuolatos krapšto, ten sąsajas visotės ir to paties maršo sąsajas su Rusijos įtaka ir taip toliau. Vienas oficialių maršo organizatorių buvo toks Arvydas Daunys. Taip. Arvydas Daunys buvo portalo, dievaži dabar neatsiminsiu, atrodo L diena, bet bėjau supainioti vieno iš baisiausių portalų Lietuvoje veikusių ir turbūt tebeveikiančių dabar. Ragelskis L diena, man atrodo, bet jie gal kartu buvo kažkada, nežinau. Gal painioju. Autorių. Kur bent iki karo, tai buvo daugybė tekstų visiškai teisinančių Rusiją, imperializmą, taip toliau. Aš manau, kad po to, po 22 vasario invazijos prasivalė. Bet tai yra labai labai aiškus žmogus, kurio labai dažnai Makaraitytė turėdavo pritempinėti mano akimis savo tuose analitiniuose straipsniuose sąsajas tarp maršo ir Rusijos. Mhm. Mano galva nesuvokiama, kodėl neapėjo šitą asmenį, nes jo asmenį nieko pritempinėti nereikia, yra labai akivaizdu. A, jinai neapėjo, ten buvo daug apie slinksniuojamas jos raštuose, kiek aš pastebėjau. Gerai, tai gal aš kažko nepastebėjau. Mhm. Tai vat buvo tokių žmonių ir vien jau dėl šitų žmonių buvimo aš niekada nesimsiu spręsti tie pirminiai organizatoriai maršo, kokias intencijas turėjo. Bet žmonės, kurie susirinko į tą protestą, tie 15 ar kiek ten buvo tūkstančių. Kurie po to jau nesirinkdavo į tuos protestus. Nu, sekantis protestas buvo, ten po to tokiu įdomiu mimu tapo. Nes susirinko, man atrodo, tą pačią vasarą prie Seimo, to įstovėjimo aikštelį ir ten parkingi. Buvo labai labai tuščia. Pūtė ragą. Tai tas pirmas protestas, mano supratimu, tai yra didžiausias protestas įvykęs Lietuvoje po turbūt sąjūdžio, arba nežinau, kokių ten pakso gal įvykių dar buvo. Dievas mato, aš visai gindavau tos žmonės, kurie buvo tam protestai, kad ne visi jie yra orlauskiniai. Tai aš ne apie jų vertinimą, aš apie tą faktą, kad partnerystės klausimas ir apskritai LGBT reikalavimų klausimas buvo labiausiai visuomenė šitoj kadencijoje sutiršinės klausimas. Ir kad kiršint visuomenę, kas man atrodo, kad tas faktas yra gan akivaizdus nepriklausomai nuo to, ar palaikai klausimą ar ne, kiršint visuomenę dabar karo kontekste yra blogai. Nereikia. Reikia išaldyti tuos klausimus, net jeigu tu nori juos priimti. Absoliučiai stinko. Tai va ir visa sąsaja. Okay. Politinis, galima tikslinti tą vyskupo frazę, politinis translitiškumo ideologijos stumimas ir pastangos ją paversti Lietuvos įstatymais kiršina Lietuvos visuomenę ir tuo būdu yra grėsmė nacionaliniam saugumui. Va taip aš ją suprantu. Jis galėjo taip ir pasakyti, ir dėl to pasirinko orlauskinį kelią. Nu, ten nebuvo orlauskinis kelias. Gerai, ten buvo para orlauskinis kelias. Turėjau praeitą savaitę debatus, kur buvo ir Orlauskas. Kviečiu susirasti, eltas debatai pasižiūrėti. Kaip tu ten gerai? Ir ne, ir Šimonytė buvo, paklaus, kaip jį galėjo. Jo, aš mačiau Delfis tai darė. Ir... Tarsi, aš mačiau, kad tai yra, aš nežiūrėjau to, nėra nervų. Taip. Tiesiog nevadinkim to, kad... Yra normalu, absoliučiai normalu. Aš nesnai turėjau čia vasarą. Buvo ta Doveikos frazė, ar ne, kur ten jis nemoksliškai tiksliai pasakė, kodėl jisai mano, kad dauguma žmonių, ar ne 8% beveik, Lietuvoje bijo pasakyti savo nuomonę. Na, tu negali reikalauti mokslinio tikslumo iš nemokslininkų. Negali reikalauti iš klebono, bet negali reikalauti ir iš vyskupo. Nu, jis kalba, kalba. Tu gali reikalauti žmogaus paprasčiausia, kad jis nemeluotų.
Bet tai ir nemeluoja. Nes tai buvo melo forma. Ne, o gerai, atsidarėm dar vieną temą. Ja, čia tiek daug prieš to savo kalbėtą. Jis... Taigi po to išlindo viešumoje. Taigi tas apklausa. Išlindo, taigi puikiai žinai, kas išlindo. Išlindo apklausa, kurioje klausimas buvo suformuluotas nekorektiškai, sakyčiau, klaidinančiai. Tai su tuo galima sutikti. Žmonės sakė, kad jų manimu, kiti respondentų, kiti bijo. Štai tai viskas. Štai tau tokiu būdu ta apklausa, taip kaip jie nušvietė ir rezultatų doveika, yra niekinė. Todėl mokslinių požiūrių ta apklausa yra niekinė, sutinku. Arba bent jau galim turėti pagrįstą diskusiją. Ar įsijūjino doveikos ofisas vėliau paaiškinimą? Labai abejo. Ne, tai va ką aš manau, kad žmonės, kurie nu, nėra politikai kaip aš, nėra... Tu žurnalistas? Ne. Tikrai ne, aš atsiprašau, tikrai ne. Kurie yra nėra žurnalistai, kurie nėra, nu, nežinau, nėra jo, profesiškai įpareigoti jisai pateikti. Jisai po to sužinojęs, kaip jis neteisingai interpretavo tą apklausą, jis galėjo pasakyti, sorry, hebra, suklydau. Bet aš manau, vis tiek Lietuvoje žmonės bijo. Tai čia būtų korekt, bet jis to niekada nepadarė. Aš pavyzdžiui, mano tezė tada vasarą, kada visą tai vyko, buvo maždaug tokia. Kunigas nepateikinėja mokslinių duomenų. Kunigai savo pamoksluose, ten man atrodo buvo pamokslas, neatsimenu koks kontekstas, kažkoks renginys. Kunigai savo pamoksluose sako tokius dalykus, kaip girdžiu parapiečius kalbant. Mhm. Arba vis dažniau matau žmonės šnekant. Ir tai yra visas jų pagrindimas, ir tai yra ok. Jie neapeliuoja į kažkokį mokslinį autoritetą ir faktinį tikslumą. Tai, žinai, tada galima tą patį dalyką pritaikyti ledų pardavėjui, kino aparato prižiūrėtojui, kunigui, ten, darbininkui. Būtent, visi jie gali... Tai visi jie gali tokiu būdu vartoti šitą, tarsi nekaltą melo formą, taip išeina. Bet tai nėra... Jis turėjo galimybę pato paaiškinti. Sakyt, taip, apklausa nekorektiška, bet aš vis tiek manau, kad Lietuvoje yra baimės atmosfera. Aš sakau, tokiu atveju būtų ok. Arba jam sakyt, parapiečiai man sakė. Kas iš 10 parapiečių, 8 sako, kad Lietuvoje žmonės bijo kalbėti. Čia būtų legit. Visa tai yra galima ir tikėtina, kad pavyzdžiui, aš gal ir būčiau tai padaręs. Mm. Gal. Bet man esminis momentas yra apie tai, kad... Ko gali reikalauti žmonių? Ir pavyzdžiui, va čia, kai vardį ledų pardavėja, ką ten dar, statybininką, kino operatorių ir taip toliau, juk taip ir vyksta mūsų visų bendravimas. Aš, tarkim, dabar kaip politikas, jaučiu didelį svorį nepasakyti kokių nors klaidinančių dalykų, ar ne? Bet jeigu aš susirenku su draugais kokią nors vakarienę ar balių ar dar kažką, ir mes kalbamės apie politiką, apie bet ką kalbamės, taigi mes dalinamės ir nepatikrintą informaciją. Mes pridedam točius atinius, kaip girdėjau, nesu tikras, bet ta, ir tu, panašiai. Tu nelabai klausai, ką aš sakau. Nelabai klausai, ką aš sakau. Bet jeigu mes esam sąjungi žmonės ir mums koks nors fakt čekris pasako, tu žinai vakar tada per vakarėlį, tu biškį nusišnekėjai, va, Wikipedia ar ten kur nors kredablesniam šaltinėje yra taip. Tada tu sakai, okei, aš klydau ir yra taip. Ar tai buvo padaryta iš jo pusės? Mano žiniam nebuvo. Nebuvo. Gavosi, kad aš čia dabar laimėjau. Nu. Ne, aš jokauju, viskas tvarkoja. Gerai, eikime mes toliau. Mes tuoj pereisim jau prie klausimo. Supranti, tu laimėjai dėl to, ką būtų idealu padaryti. Mhm. Bet ar visi turi taip patimti ir daryti? Aš, pavyzdžiui, kiek žinau iš viso, man atrodo, ne vieną kartą turėjo doveiką kokius nors, aš čia taip garso nesugadinsiu laikydamas. Ne. Turėjo ten kažkokius žurnalistų kabinėjimus, jis kažkada ten dėl pinigų kažkas lindo, kažkada dėl kažkokio jo atsiliepimo knygai kažkas lindo, ir jo laikysena yra dažniausiai nekomentuoti. Mhm. Nu, jis turbūt tą laiko, nes aš žinau, kad daug žmonių taip interpretuoja tokios situacijose, laiko skandalo neeskalavimu. Oh. Ta prasme, atsiriboti tylos sieną nuo to, kokiom kalbom viešumoje aplips tavo žodžiai. Man atrodo, tai yra įprasta doveikas laikysena. Ar aš renkuosi tokią laikyseną tokios situacijos? Vienareikšmiškai ne. Aš visada linkęs kuo aiškiau paaiškinti ir tikiuosi, kad nuo to supras. Ne visada tai padeda tikrai, bet renkuosi. Bet kaip čia? Nesimu interpretuoti iš karto, kad jeigu kažkas pratylėjo skandalą, tai pratylėjo dėl to, kad nu, jam buvo per sunku pripažinti klydus ar dar kažką. Gali būti daug kitų priežasčių ir motyvų ir elgesio modelių. Padėk Dieve. Padėk Dieve. Kita, pereisim prie kitos temos, jeigu nesupyks, jeigu aš paklausiu. Aš girdėjau pro vynogino sieną kalbant, kad Radžvilą jūs nustūmėt nuo priekinės pozicijos dėl to, kad jis
gal aš neteisingai girdėjau, leptelėjo, kad jūs neturėtumėt įpriešinti visų tame tarp ir vatnikų, kurie tik jūs palaiko nacionalinį susivienimą. Kiek yra tiesos, mano, aš ten girdėtam pokalbį iš už vynogino? Nėra tiesos nuo pat pradžių, žino. Okay. Nes tikrai nieks nepatraukė Radžvilo. Mes dabar į Seimo rinkimų sąrašą nacionalinio susivienimo vedu aš. Mhm. Ir Radžvilas yra net ne antras, o penktas. Mhm. Sakyčiau, tik penktas. Ir kaip čia, priesaikos būdu galiu teikti, kad taip, būtent taip, kad buvo įkalbinėjimas valdymo organuose, kad jis bent jau antrų sutiktų būti ir jisai kategoriškai pats pasakė, kad aš būsiu penktas. Taip. Tai jis nebuvo... Atsiprašau, tuščias fantas butelis nukrito, taip. Jis nebuvo patrauktas, jis pats nusprendė, kad taip yra geriau, nežinau, pabandyti su manim, kaip veidu šituose rinkimuose dalyvauti. Ir aš tai ir kaip nesupratai, kad čia... sveikinu ir gerbiu tokį sprendimą, nes... Tu taip ir nesupratai, kaip pat dabar, kad čia buvo mano stygų patempimas, kad jis tai padarytų, aš su juo turėjau pokalbį, kad išleistų jaunimą į priekį. Ne, tu mane labai stebini dabar. Aš esu pilnas paslapčių. Tu esi pilnas paslapčių, bet aš taip, pavyzdžiui, manau, kad nepriklausomai nuo to pasiteisins ar ne, ar geriau aš esu visuomeniai priimtinęs veidas, sakykim, ar ne, negu Radžvilas, bet objektyviai reikia pripažinti, kad turbūt bet kokiam žmogui tai yra nu, didelis dalykas pačiam nuspręsti, kad kažkas kitas gal, gali geriau vesti. Ir man tai aš tik pagarbą jaučiu dėl šito sprendimo. Tu žinai, aišku, puikiausiai, kad daug žmonių, o jiems kažkuria dalim ir aš priklausau, simpatizuoja tokiems nacionalinio susivienimo veidams kaip tu, Šarūnas Jusikevičius, gal dar keli. Bet ponas Radžvilas jums tokių žmonių požiūrių kenkia ir dėl to tokie žmonės vis tiek toliau balsuos ne už jūs. Tai čia aš kaip ir, nu, ir savo pas pašnekėjom, aš kaip ir sveikinu, kad tu dabar vedlysiasi. Tai gerai, kad sveikini. Čia yra vieni pliusai iš tokio tavo požiūrio, bet mūsų kuklus sociologiniai tyrimai rodo, kad yra skirtingos auditorijos. Ir yra žmonių, kuriems aš esu per daug sistemiškas ar dar kažkoks. Mhm. Konservatorių projektas. Mhm. Nu, čia dar viena kloaka, prieisim iki jos, jeigu norės ir priminsi. Ir žodžiu, nu, Radžvilas yra tai, dėl ko jie balsuoja, o Sinica yra tai, dėl ko nepaisant to jie balsuoja. Okay. Arba galbūt net kai kas nebalsuoja, nors norėtų balsuoti už Radžvilą. Mhm. Ir atvirkščiai yra tie, kuriems... Okay. Turbūt tai dažniau yra nuo konservatorių dėl liberalumo nusisutę, bet šiaip su partinė sistema nesusvietimėja žmonės, kuriems aš esu okay, o Radžvilas yra gal per daug. Amžinas klausimas, kurio mes nepajėgus esam ištirti, tai yra, ar šitas toks vat, ne visiškas persidengimas mums padeda, tai yra mes pasiimam iš vienos stovyklos, iš kitos, ir ar mes gal daugiau vienas kitam tada trukdom teoriškai yra įmanoma. Mhm. Tai žinai, bet praktikoje... Emanuelis Kantas mokė, yra grinasis protas, yra praktinis protas. Praktinis protas turi priimti praktinio proto prielaidas. Čia tas didysis filosofas rusų iš Kaliningrado, čia tas. Iš Karaliaučius. Okay. Lietuvis, tilme Lietuvis. Nu, Pilaitėje bus dabar, va, prisidėjau truputį minimaliai, Pilaitėje bus informacinė lenta. O beje, čia tikrai gal yra kažkiek jo su lietuvybė, su sąsajos? Nu, yra truputį mitologijos tame. Yra, gerai, tai nenusipykim tada. Negali išrasti, bet yra faina tikėti. Okay. Tai va, tai aš čia aišku besimaivydamas jį paėmiau, bet Kantas sako, žmogus turi daryti prielaidą, kad laisvė yra. Mhm. Grinai teoriškai tu negali jos įrodyti, bet tu gyventi negalėsi, jeigu nedarysi tos prielaidos, kad laisvė yra. Neišeis elgtis sprendimą priminėje taip toliau. Tai va čia tas pats. Jeigu mes nuspręstume, kad mes su Radžvilu vienas kitą labiau kencelinam, tarkim mane, tai tada kas belieka tiesiog išsivaikščiot, užsidaryt, nesąmonė. Tai jeigu mes esam sukūrę partiją, tikim jos pasaulėžiūrą ir veiklą, tai nepaisant to, kaip galbūt ne viskas yra tobula, daliai rinkėjų iš vienos pusės, o daliai rinkėjų iš kitos pusės, nu vis tiek, jeigu veikti, tai vadinasi veikti toliau taip, abiems. Ir čia, nu, viskas, ką gali pasirinkti, tai va nebent kas ves sąrašą. Tai... Okay. Švietimo sistema, vėlgi pašrūnai su Kevičiu mačiau vienas iš punktų, tam, ta prasme, jūsų programinis. Tavo veiksmai tapus sveikatos ministru ir mažo to dar turinčių... Švietimo ar sveikatos? Atsiprašau, švietimo. Aha. Nusišnekėjau. Švietimo, tu ministras ir tu turi visą palaikymą, viso Seimo. Ir
trenerių kabineto. Kokie tavo žingsniai? Pats pirmas žingsnis, man atrodo, raktinė problema šiandien švietimo srityje yra mokytojai. Ta prasme, ne, tau gal patys mokytojai yra problema. Man labai iš to švietimo problema. O man problema yra mokytojų mažėjimas, trūkumas ir tos profesijos statusas visuomenėje. Tai čia dabar tavo galbūt dideliam siaubui. Pirmas dalykas, ką daryčiau, ir apie šitą tai tikrai esu daug galvojęs, yra, na, aplinkraštis, pavadinkim. Aiškus signalas iš švietimo ministerijos, kad susidūrime mokytojų ir super vaikučių arba super mamyčių, ministerija palaiko mokytojus, kol nebus įrodyta priešingai. Okay. Ji nėra neutrali ir ji nėra už klientą, nes dabar to švietimo sistemoje realiai nu, yra tas kliento tiekėjo santykis. Tai nėra už klientą, ji yra už mokytoją. Ji mano, kad mokytojas turi būti laisvas klasiai rinktis mokymo metodus, ką jis kaip ir gali, drausminimo metodus, sveiko proto ir įstatymų ribose be abejo, kad nu, apskritai turi būti tvarka ir mokytojas turi jaustis gerbiamas ir turi pagal savo jau gebėjimus tą įtvirtinti. Ir tai nieko nekainuoja ir aš žinau, kad tai kažkam gal kelia šypsinas, bet tie patys mokytojai, o man taip gyvenime supolė, kad daug tenka bendrauti su įvairiausiais mokytojais, nu jie neskeptiškai vertina to, tai sako, nu čia būtų fantastika, mes nemanom, kad tai yra įmanoma. Nes dabar yra kas, vaikai nedirbė, nesiskaito, tėvai po to, jeigu ką ateina, sako, ten liepiai išvalyti lentą, mano vaikas mokytis, o ne valytoje dirbti atėjo. Tikrai būna tokie atveju. Ir tada yra administracijos, kurios, nu gal ne tuo požiūriu, kad ten kažkaip tėvai šokdina, bet leidžia savo šokdinti ten krūvių, pavyzdžiui, požiūriu, taip toliau. Mhm. Tai šitas dalykas, aš manau, jis išsprendžiamas yra vieninteliu būdu, labai aiškia politinė valia iš ministerijos, kad mokytojas yra tas gerbiamiausias subjektas mokyklai, visi kiti aplink jį sukasi neatvirkščiai. Šalia to, irgi, manau, nieko arba beveik nieko nekainuoja panaikinti biurokratiją mokykloj. Čia toks jau skamba universaliai, turbūt visi visose srityse nori naikinti biurokratiją, bet mokykloj tai yra labai konkretu ir akivaizdu. Apaugo per pastaruosius 10-15 metų, labiau gal 10, begalybė visokios produkcijos, ataskaitų, analizių, ten vos ne socialinio darbo funkcijas atlieka mokytojai, planuoja planus ir visa kita. Visa tai yra absoliučiai nereikalinga. Ta prasme, gal truputį reikalinga, kažkokios naudos duoda, bet visiškai neproporcingai tam, kiek rūpesčio sukuria. Viso to gali nebūti, viso to nebuvo prieš 20 metų. Kai aš baiginėjau mokyklą, mokytojai iš esmės pildė ten, ko tai net nepildė plano, jie tiesiog vykdydavo planą, mokydami parengtą ministerijos ar kokios šalia ministerijos esančios institucijos ir pildydavo dienyną. Mano laikais popierinį, dabar elektroninį, tai štai tik dienyną ir reikia pildyti. Ta prasme, mokytojas turi būti išlaisvintas mokyti, tik mokyti. To yra per akis. Tai va, ir šalia šitų dalykų be abejo yra algos, čia turbūt trečias dalykas, bet jis yra, ne, kaip, algos yra daugiau savivaldos rankose. Tai jau, pavyzdžiui, pasidirsiu. Arba kaip tai kažkas pasibaisės. Šių metų pradžioje buvo svarstymas biudžeto Vilniui. Mano vienas iš siūlymų biudžeto pataisoms buvo, kad reiktų 6 milijonus iš tų pinigų, kurie yra skiriami kompensacijoms leisti vaikus į privačius darželius, skirti civilinės saugos reikmėms. Nes tos kompensacijos mokamos visiems, nepriklausomai nuo to reikia ar nereikia, nu ta prasme, pasiturinčiai šeimai nėra svarbu, ar ten prisidės tas 100 eurų, sakykim, ar neprisidės. Tai bent jau išdiferencijuoti jas ir mažiau lėšų tam skirti būtų buvo protinga. Bet ilgalaikiai perspektyvoj, dėl to čia taip jau neįvardiu kaip pirmo darbo, nes suprantu, kad tai kainuoja ir kad tai yra sudėtinga, bet švietimo ministerija turi siekti, kad valstybė biudžeto lėšomis nefinansuotų privačių švietimo įstaigų. Švietimo įstaigos gali būti ir gerai, kad yra, ir jos gali ypatingai ten, kur yra profiliavimasis ar meno, ar pasaulėžinis, ar dar kažkoks super valio. Bet jos leisti į jas dėl kažkokios papildomos kokybės ar dėl kažkokių kitų priežasčių yra laisvas tėvų apsisprendimas ir mes visi kaip biudžeto surinkėjai, mokesčių mokėtojai neturim už tai mokėti. Jos turi būti tėvų lėšomis išlaikomos. Na, čia logiškai skamba, jo. Tai va, bet čia yra dalykas, kurio niekaip negali peržengti, nu, nežinau. Tai ką, Lietuvoje privačios mokyklos yra finansuojamas valstybės? Aišku, kokia apimtimė? Kofinansuojamas. Kofinansuojamas. Taip, nu, taip tai prasme, priemoka kompensacija, kuri, nu, vieša paslaptis po to tiek, tiek... Gal čia yra naudojamas tiesiog išsivyščiusių šalių praktika, šitam laukė, aš tik klausiu. Yra visaip, yra šalių, kurios irgi taip daro, bet tai yra labiau reta negu ne. Okay. Gerai, kandidatas į Seimą, tai padarom anketą, aš atsimenu ten porą klausimų tik tai iš tų anketų, kai kartais pasižiūri. Tai teistas ar ne? Ne. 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 Kokias kalbas moki? Gerai tik anglų.
Mhm. O rusų? Mano rusų, aš dėmiau per vėlai, aš manau, kad aš esu pirmą kartą. Aš penkias savaitės pragyvenau Sovietų Sąjungoje. Mhm. Penkias savaitės 90 vasarį dėmiau. Ir aš manau, aš esu pirmą kartą, kuri taip jau masiškai neišmoko rusų kalbos iš gyvenimo. Nepaisant to, kad Vilnietis. Augant Pilaitėj, priklausė nuo kiemo. Pavyzdžiui, mano kiemas buvo toks ilgas ir jo vienas galas buvo daugiau rusiškas, kitas lietuviškas. Mano galas buvo lietuviškas. Ir kitam, jeigu būtume žaidę kitam kiemo gale, būtume išmokę rusiškai, aš taip suprantu iš tų, kurie išmoko kieme rusiškai, kitur. Da. Bet kašio aikštelė buvo mūsų kiemo pusė ir mes iš jos neišeidom. Tai aš neišmokau rusiškai. Mokykloje rinkausi vokiečių kalbą ir ją išmokau labai prastai. Vokiečių kalbą išmokti gerai yra psichopatijos požymis. Vokiečių kalba yra taip suriesta, kad jos nereikia niekada išmokti gerai. Tik truputį. Okay. Aš atstumiu tokį sentimentą. Informacinio karo stovio įstatymas. Ir mes dabar matom, kaip mūsų teisėsauga, teisės įgalintai, tiesiog nespėja, semia tik tai tuos, kurie paviršių ir kurie jau patys žuliausi. Švečionienė, Juraitis, ten, kur jau BK straipsniai padėjimas svetimos valstybės veikti prieš Lietuvą, šmeižimas 154 straipsnis, bet kiti visiškai nebaudžiami. Ir tas mano sentimentas apie karo, informacinio karo stovio įstatymą, jis, aš labai norėčiau, kad jis gautų kūną kada nors. Tai ką teiktų pagrindė tas įstatymas? Sudarytų paprastesnės sąlygas bausti už Rusijos propagandą? Jis, ne. Ne visai taip. Mes turim normas, kurios kardo šmeižimą. Mhm. Bet informacinio karo stovyje melas taip pat yra galingas ginklas ir be abejo čia labai persilygęs su rusiška propaganda, prorusiška propaganda. Bet taip pat yra iš nemokamų tribūnų viešai sėdi asmenys ir meluoja. Tiesiog juoda vadina baltą ir kitas tik tai gal nieko baisaus, bet dažnu atveju tai yra grėsmė nacionaliniam saugumui. Ir aš supratau, kiek tai yra trapu demokratijos požiūriu ir taip toliau, nes tai siejasi su žodžio laisvė pirmiausiai, bet sėdi vienas išgama numeris 2, išgama numeris 3 ir nebaudžiamai varo, kad, pavyzdžiui, Sinica yra padaręs tai, ko Sinica niekada nėra padaręs. Tai čia, šiaip jau žinok, ir be informacinio karo stovio, aš nesu pakankamai įsigilinęs, ar tai yra pačios normos, ar tai yra įgyvendinimo klausimas. Tai norma įstatymas. Mes turime nepaprastos padėties įstatymą, nes nei buvom įvedę galioti pabėgėlių, kaip kas suteikia daugiau galimybių ir lankstumo tvarkant sieną. Taip. Aišku, su saugikliais peržiūrėti į ten kažkiek laiko, kad nebūtų grėsmės demokratijai. Kad kitaip sakant, uzurpatorius nepasimtų to įstatymą, ant jo 30 metų. Tai. Pat supranti, reiktų daug konkretumo, kad aš pasakyčiau, kad palaikau tavo projektą arba ne. Bet pati idėja, tokia šias ir taip gerai nuskambėjo, tu turi iš karto pasakyti, kad palaikai. Iš principo, aš gal dar radikaliau pasakysiu, aš manau, kad tiek dėl šmeišto straipsnis faktiškai neveikia Lietuvoj, yra be proto sunku. Na, aš vieną laimėjau, bet ten reikėjo, aišku, atsifutbolino. Nu, ir buvo sunku, ne? Tyrėjai atsifutbolino, tada prokuratūrai, tada kažkaip užsivedė tas dalykas ir aš laimėjau, bet čia gal dėl to, kad čia aš, žinai. Nežinau, tikėkime, kad ne, jis labai, tai neturėtų jis labai blogai veikia, jis beveik neveikia. Tai yra labai sunkiai įgyvendinamas straipsnis. Tai va, aš išduosiu paslaptį. Taip. Gerai, išduosiu paslaptį. Nacionalinį susivienijimą, kadangi mes esame itin konservatyvi ir nacionalistinė partija. Respekt. Ir tuo didžiuojamės. Dažnai, ypač kairieji visotie veikiai pavadina neonaciais, naciais, fašistais ir panašiai. Ir kito Dainius Žalimas neseniai, aš supratau, kad apie jūs ir aš jūs apgyniau komentarę, ir Dainius manęs neištrynė, tai nu, nors tai gerai. Ačiū. Prašom. Nes tiesa tai, pati neapsidina. Absoliučiai taip, absoliučiai taip. Tai va, tai visai nesenai Arkadijus Vinokuras N-tai kartą parašė, kad mes esame neonaciai. Labai negarbinga. Ir labai dažnai gaudom tą klausimą, ir čia aš, sorry, už prieš istoriją, bet labai dažnai gaunam klausimą, kodėl neskundžiat į teismą už šmeištą taip toliau. Nu, todėl, kad ir šiaip už šmeištą beveik niekada nelaimėsi. Čia nepaėdų. O dar ir dėl to, kad kai tai yra apie politikus arba partijas, tai doktrina yra tokia, kad žodžio laisvė begalinė ant jų varyti. Nebegalinė, bet labai išplėsta. Taip, jūs viešia, ir aukščiausio lygo viešas asmuose, tu nesu esi politikas. Taip. Nu, taip yra. Tai va, tai mes nepaisant viso šito, nebeapsikentėm ir padavėm arba paduosim tuoj.
ir pažiūrėsim, kas iš to gausis. Ir gerai, jis turi pagrįsti, turi pateikti įrodymus. Jeigu nelaimėsim, tai, tai bus sveika šitas ten procesas. Aišku, be abejo, ten aišku bus, kad čia nuomonė, bet žinai, kaip jis tai teigia, ar deklaratyviai, ar kaip nuomonė, čia labai svarbus dalykas. Jūs vykdykit teisėkūrą, šitam laukia labai teisingai. Nes čia yra lygiai, kai buvo su Maldeikiu, atsimeni, mes ankstesnį kartą čia kalbėdamiesi turėjom tą. Ar žodžiai turi konkrečią reikšmę, ar sudedam bet ką juos? Tai jeigu sako neonacijai, jeigu tai yra žodis neturintis konkrečios reikšmės, ar ne, tai tiesiog aš manau, kad neonacija yra ta ir tada vadinu, ką noriu. Tai tada, okei, viskas praeina. Bet jeigu vis dėlto jie turi kažkokią reikšmę, žodynę, vadovėlyje, kažkur, ką laiko būtų autoritetų, tai tada žiūri, ar tai vis dėlto reiškia, kad mes nacistinė organizacija ir ar tu gali taip šnekėti apie mus. Tai va, pasižiūrėsim. Tai grįžtant prie tavo temos, šmeišto straipsnis praktikui beveik neveikia. Straipsnis dėl okupacijų ir nusikaltimų žmogiškumui neįdimo iš vis neveikia. Fara jo net neskaitė. Ir aš sakau, tik tai tie, kur Aisbergo viršūnė, kur labai matomi, jį prieš juos pradėtos bylos. Jo. Mhm. Tai va, aš kaip suprantu, vienintelis pavyzdys, mano žiniom, kaip specialiai kažkaip išskirtinai tą temą nesigilinusio, yra, kad Paleckis yra vienintelis žmogus realiai nubaustas už šitą straipsnio pažeidimą. Taip. Už okupacijos neįgimą. Taip. Bet tų pavyzdžių yra nuolat. Taip, aš vieną tokį irgi padaviau baudžiamąją tvarką, vienas iš jų, tasgi nekilnojimo turto ten kažkaip, Artur kažkoks. Mes su teisininkai surašėm dabar, prokuratūra tą pavedė tai pačiai tyrėjai, kuri rašo, ne Messenger, o Messenger. Okay, ten ilga kalba, bet jau nematom. Tai va, tie straipsniai turi veikti. Aš nežinau, ar tam reikia tavo siūlomo įstatymo, ar tam reikia kažkokių kitokių priemonių, reiktų pasidėlinti su teisininkais, bet šitie straipsniai, jie yra teisingi straipsniai, jie turi veikti, ne kažkaip teoriškai egzistuoti. Tai čia tas ir klausimas, straipsniai yra, tik juos reikia įgalinti. Tai čia aš sutinku, bet kita vertus, mes turim nepaprastą situaciją dėl invazijos. Yra labai pavojinga situacija nacionaliniam saugumui. Turint omeny, kiek pas mus čia šviesuolių atvažiavę iš teroristinės valstybės numeris 2. Tai va. Kažkada klausiau tavęs čia prie šito stalo, bet laikas bėga, gal pasikeitė nuomonę, į ką patekė į Seimą, jūs eitumėt ir su kuo neitumėt į koaliciją. Aš nusistovėjau nesakyti pavadinimais. Principas yra toks. Mes manom, kad visos partijos, tos, kurios valdė iki šio Lietuvą, yra tarpusavyje labai panašios ir labai toli nuo mūsų. Taip yra. Bet jeigu tu juos visus žiūri, kaip neįmanomus dirbti kartu, tai iš visko ten tada eit, niekada nieko nespręsi. Todėl praktinis principas, vėl čia kaip su tuo kantu, yra, kad dirbti reikia su visais ir galėti tartis dėl koalicijos su visais, kurie sutiks priimti pakankamai tavo pamatinių principų. Nu, ta prasme, stop masinė imigracija, turim stiprinti gynybą, negali vykti tas pamatinių normų, kas yra šeima ir panašiai perkainojimas. Nu, maždaug pradžia tokia. Ir tada praktika, ar ne, kas yra iš vienos pusės vienareikšmiškai neįmanoma turbūt dėl to sutarti su Laisvės partija. Aš gan ramus dėl to, mes turim vienintelį bendrą tašką požiūrį į Putiną turbūt. Tai atkrenta, nu, iš kitos pusės, tai kas bus pakankamai prokremliški, kad kategoriškai negalėtų nusileisti dėl gynybos. Aš nežinau. Tikrai bus Vaitkus, bet ten sąrašas ilgas. Tu manai, Vaitkus pateks, jo? Ne, Vaitkus nepateks, bet hipotetiškai, iš rinkimų dalyvių. Yra visiškai aišku, kad Vaitkus yra tas, su kuriuo neįmanoma susitarti dėl gynybos. Taikos koalicija turbūt yra tokia, ne? Tikrai taip. Nu, bet ten, pavyzdžiui, toliau, nu, nežinau. Taikos koalicija pavangesnė už Vaitkų, nes jį daro tą patį, kai Vaitkus, tik ne taip straightforwardiškai ir debiliškai, kaip darydavo Paleckis. Jie pavangesni tuo. Taip, taip, taip. Bet ką aš dar manau, tarkim, mes patekimo atveju mes galim patekti tik tai kaip maža frakcija, ne? Nu, tikslas yra peržengti 5% slenkstį. Tai tu patekęs kaip maža frakcija, lemiamo balso kiekybės prasme kaip ir neturi, bet tu turi neproporcingai didelį balsą, nepaisant to, kas esi mažas. Gali turėti. Taip. Formuojant koalicijas, taip toliau, ir tada kelti sąlyginai reikalavimus. Ir tu gali turėti įtakos tam, kokias pozicijas užims didesnieji, kurie labai dažnai yra daug mažiau ideologiški, daug mažiau principingi ir daug labiau lankstus. Kas įvyko, pavyzdžiui, čia juk su panašiom partijom, kas įvyko, pavyzdžiui, Švedijoje arba įvairiose kitose šalyse politinių lygmenių, ne, parlamentuose jų, kai pradėjo patekinėti tos radikale dešinę kabutėse vaidinamos partijos į parlamentus. Ką daro jų atitikmenys Tėvynės sąjungos, tai jie konservatyvėja. Tam, kad neutralizuoti šitų iščilimą. Tai aš labai mielai prisimčiau kartu su visa partija tą garbę padaryti, kad Tėvynės sąjunga šiek tiek konservatyvėtų dėka to, kad jie nebegalės savo leisti mūsų buvimo jų dešinėje. Tai nors
nuo ko pradėjau, labai skiriamės nuo visų tų didžiųjų Lietuvą pakaitom valdžiusių partijų. Ir jie ideologiškai mums svetimi, bet dirbti su visais, kas priims bent kelis pamatinius svarbiausius principus, yra įmanoma. Nepersiniausiai tavo vienam įraše, po vienu tavo įrašu Facebook'e pasirodė degeneratas Degutis, filosofas. Jis yra absoliučiai atvirai prorusiškas. Jis ten kažką vaptelėjo ant tavęs, tavo adresu, jis tave paminėjo, kad ar tai kaip tu čia leidi, kad pas tave reikštųsi tokie atvirai antirusiški kažką. Ką jis ten sakė, kad Šimonytė išvadino Rusine, kažkas toks, ir jis ten pasipiknuo tuo. Tas žmogus, aš kartoju antrą kartą, jis yra degeneratas, yra penktoji kolona, ir tu jo nebanini. Aš pats jau nebaninu, nes aš jį tyrinėjau, bet kodėl tu jo nebaninu, kodėl tu leidi reikštis savo sienoje vatai? Labai skaudi tema. Jeigu tai nebūtų Algirdas Degutis, aš jau būčiau seniai jį išbaninęs. Dėl to, kad nežinau kaip tiksliai vardinti, bet yra tam tikras prokremliškumo lygis, nuo kurio tiesiog, jeigu aš tai atpažįstu, tai ir baninu. Bet jo nebaninu, man yra labai liūdna ir gaila dėl jo. Ir tai nėra rimtas argumentas, bet kartais ir tokie veikia sprendimus. Aš manau, kad jis buvo, yra gal dar vienas protingiausių Lietuvos filosofų, politikos filosofų. Jo knyga apie laisvės tironiją, fantastiška. Viena geriausių knygų parašytų politiniai filosofijoje 21 amžiuje Lietuvoje. Ir tai vyko gal kokie keli metai iki Krymo okupacijos. Ir tada taip sutapo, kad mirė jo žmona irgi politikos mokslininkė. Ir tada prasidėjo karas Rusijoje ir mano ir... Ukraina. Teisingai atsiprašau, Rusijos karas Ukraina. Mano ir kitų sekusių tą vat, politinę diskusiją akademinę siaubui pasimatė, kad jisai palaiko visiškai Rusiją. Niekada nesupratau šito, bet kažkaip man yra... Nerandu gerą žodžią. Man yra gaila jį išmesti. Aš turbūt, va dabar pats čia sėdžiu ir galvoju tavo atsakinėdamas, aš turbūt laudžiu to atsivertimo atgal ir tikiuosi sulaukti, kad gal dar vieną dieną jis susivoks. Nacionalinis susivienimas labai reitingai prasti, čia faktas yra. Jie blogiausi, aš neseniai čia pasidariau tyrimą prieš pokalbius, tai jų žemiau net už Laisvės partiją, kur Laisvės partija turi tik tai 2 procentus. Bet vienmandatės būdu, tu turbūt galėtum patekti į Seimą. Kur tu balotiruojasi? Aš tikrai negaliu sakyti, kad aš negaliu patekti į Seimą. Okay. Pilaitės Karoliniščių aš balotiruojasi. Uh-huh. Bet nei vienmandatę aš dedu viltis, tikrai dedu į būtent sąrašą. Kas yra su tais reitingais? Čia irgi gal kam sutel šypsena, bet ypač Baltijos tyrimų, paskutinis buvo Baltijos tyrimų. Jie niekada mums nėra davę daugiau procentą. Visada 0,00 kažkiek ir mes paskutiniai. Aš nežinau, kodėl taip yra. Man yra sakę, kad ten yra kaip tik panašių pasaulėžiūros žmonių ir kodėl jie turėtų mūsų netesti. Bet jausmas toks. Baltijos tyrimai visada rodo labai blogai. Kiti tyrimai ten būna rodo apie 2 procentus. Čia visą pavasarį Spinter. Rodė apie 2 procentus, bet faktas tas, kad gal dėl metodologinių klaidų, nes mažus sąlyginai darinius ir mažus reitingus pagauti yra dažnai sunku. Jeigu jie specifiškai grupuojasi kažkuriuose visuomenės grupėse, kaip, pavyzdžiui, mūsų atveju miestuose didžiausiuose, daugiausia ta parama grupuojasi, bet mums visada parodo žiauriai blogiau, negu yra iš tikrųjų. Išskyrus vienintelį atvejį, kada mes patys užsisakėm tik Vilniaus masto tyrimą Vilniuje pernai prieš savivaldą, tas tyrimas parodė 4 procentus ir tada jau ir po to porą tyrimų, kuriuos užsakinėjo kitos partijos, irgi parodė 4,5 ten ir mes ir gavom tos 4,7. Tai šiaip visada rodo mažiausiai 2 mažiau, bet dažnai ir 10 kartų mažiau negu būna. Tai aš žiūriu geriau į rinkimų rezultatus. Paskutiniai rinkimų rezultatai buvo 3,7% Europos parlamente. Tai norėjau klausti, 3,7, ne? Taip. Ir tas 3,7 yra 1,3 per mažai. Mums reikia, aš kaip matau, mums reikia užsiaudinti 1,3. Tai dabar ar mums pavyks, ar mes teisingai padarysim, ar mes teisingas išvadas pasidarėm, ar ką nors duoda teigiamo tai, kad dabar aš vedu, tarkim, visa tai yra hipotezės ir mes išbandysim, ar jos veikia. Aš mačiau, paties ten buvo klausimas vieno žmogaus apie
klaidas, kokias klaidas darėt, kokias išvadas pasidarėt. Tai man tai pati didžiausia klaida atrodo mūsų sudėtingumas. Mes esam atsiradę kaip iš akademinės aplinkos, akademinio rato ir dažnai konkurentai mėgsta pagirti mūsų už tai, kad mes ten nuseklus ir argumentuoti ir taip toliau. Ačiū už tai. Mums tai tuo pačiu ir trukdo, nes mes labai dažnai nesugebam net suprasti ir įsijausti tai, kaip reikia paprastai kalbėti. Ir tikrai, pavyzdžiui, labai didžiuojusi, kad mes kiekvienais metais, kai nevyksta rinkimai, nuosekliai važiuojam per miestų šventės, ten bandom pasiekti, kas irgi dažnas klausimas, ar jūs bandot pasiekti provinciją? Nes tai yra sunkiausia, kai neturi lėšų, tarkim, televizijai, nu tai o kaip, nu tai važiuoji į miestų šventės, ten pasieki žmonės, kurie ten suplūsta iš vienkiemių ir tai yra vienintelis faktiškai būdas su nedideliu biudžetu tą padaryti. Mes tą darėm visą laiką, bet tuo pačiu mes visą laiką tą darėm su tais laikraščiais, kuriuose buvo analitiniai tekstai, gana sudėtingi. Ne vienas profesorius yra sakęs, kad žinotit, labai palaikau, labai džiaugiuosi, kad jūs tą darot, bet nesuprantu. Tai vat, kas tikrai bus naujovė šiuose rinkimuose, nu tiek įmanoma, tai bus paprasta. Netvežiau tau dovanų naujo laikraščio. Aš tikrai nemažas viltis dedu kas į šitą. Kas yra laikraštis? Laikraštis tai yra toks didelio formato popieriaus leidinys, kai atverti ir ten skaitai apie žaviesi iliustracijomis. Čia daiktas, kurio vienintelė tikra ir naudinga ir visuomeniai naudą nešanti paskirtis yra jį ištirpinti natrio salietros vandenį ir po to daryti. Iš jo raketinį kūrą. Vėlgi, Pašarūnai Jasiukevičiu, aš mačiau jūsų programą vienas iš punktų, kad, kuriame parašyta, aš kiek prisimenu kažkas tokio, kad skandinaviškų bankų savivalė, kad jie labai blogi ir taip toliau, bet mes turime ir lietuviškų bankų. Aš kaip tik su Valinsku mes šitą aptarėm, įdomu, ką tu į tai atsakysi. Mes turime lietuviškų bankų, tai yra Šiaulių bankas, tai yra taip pat ir medicinos bankas, Šiaulių bankas dabar vadinasi Urbo, atsiprašau, medicinos bankas, ar kažkuris. Tai tie visi ir tokie kaip jūs šiuo atveju, kurie keikia skandinaviškus bankus, kurie čia pas mus pastatė vyriausybę ant ausų, kurie čia diktuoja viską, kurie čia įvedė komendanto valandą. Kodėl jūs tokie neeinat į lietuviškus bankus, kurių yra minimum du, kuriuos aš ką tik paminėjau? Kame problema? Tokia bendra liaudiškai cirkuliuojanti frazė, kad skandinaviški bankai tai aišku yra ir aš gal jos ne visada išvengiu. Bet man atrodo, mes taip jau kaip formuluojam, pavyzdžiui, laikraštį tezės, tai raštu neužrašėm skandinaviški. Bėda yra ne skandinaviški, bėda yra tai, kad bankų sektoriui yra oligopolija. Mhm. Jie keli ir jie pakankamai nesivardina konkuruoti kaip tikros laisvos rinkos konkurencijos sąlygom. Ir iš to kyla daug visokių negalėjimų vartotojams. Tai bėda ne tiek, kad skandinaviški bankai, nesvarbu, nu, iš dalies svarbu, kokio šalies kapitalo ar ne, bet esmė yra tai, kad yra oligopolija bankų sektoriui, yra vos keli bankai. Oligopolija dėl ko? Dėl to, kad tu taip pasakėjai, ar tu išgirdai ką nors taip sakant, ar tu neskiri, neskiri daniško banko nuo švediško banko, aš atsiprašau, kad taip įkyriai. Man nėra svarbu, ar daniškas, ar švediškas, man yra svarbu, kad yra vos keli bankai rinkoje ir jie nėra priversti konkuruoti dėl geriausių sąlygų vartotojams. Aš labai atsiprašau, jeigu yra net du bankai, tik tai du bankai, jie jau konkuruoja vienas su kitu. Mes turim Danske banką, Luminorą, mes turim Swedbanką, turim Seba, tai čia iš tų vadinamų skandinaviškų, bet mes turim ką tik mano paminėtus du lietuviškus bankus, kurie dirba nuo 92-3 metų, kame problema, kur čia oligopolija? Jiems užtenka šiandien nesivarginti pasiūlyti paslaugų smulkiam vartotojui, nu, fiziniam asmeniui arba smulkiam verslui. Statyti šitas grupės pirmiausiai sudėtingas situacijas ir sąlygas, neteikti jiems paskolų, apsunkinti visokiais reikalavimais, kurių dalis, sutinku, ateina iš ES šiandien labai keistų reikalavimų, kuriuos įgyvendina bankai, bet ne tik, ir tiesiog susitelkti į didesnį kapitalą, į valstybės vystomus projektus, taip toliau. Bankai šiandien neturi vargti įtikdami rinkėjams, vartotojams savo sąlygomis įvairioms paslaugoms. Tai klausimas šiandien valstybei yra tiesiog, kaip priversti. Kaip priversti, kad bankai turėtų pasiūlyti geresnės sąlygas vartotojams. Ir tada tam tu turi įvairiausių priemonių. Aš manau, kad nerealizuojamos yra Lietuvos banko galimybės kaip točio reguliuoti, nes šiaip jau tai jie turi teisę ir kartais net pasidiria, kaip reguliuoja tą ar aną dalyką bankų veikloje, bet labai dažnai tiesiog nesima to daryti. Bet čia mes, atsiprašau, susidurėm su laisvąja rinka ir su planinė ekonomika. Tai kur ta protinga yra, vidurys? Nu, taip, kur protingas vidurys. Protingas vidurys yra tame, kad yra tų sektorių paslaugų, kurie yra absoliučiai būtini. Patys įstatymai padarė bankų paslaugas būtinomis. Nu, pavyzdžiui, šiandien tu gali gauti atlygį legaliai tik į banko sąskaitą, ne kaip nors kitaip. Vardant skaidrumo ir kad nebūtų vokelių, teisingai. Taip, bet tuo pačiu banko paslaugos tampa būtinos.
Ir tada, kaip tos banko paslaugos apmokamos, kokiam sąlygom tu jas gauni. Jeigu kažkoks produktas arba paslauga tampa būtina, kartais tą galima pagrysti, kaip sakykime šitą atveju, tai tada atsiranda ir valstybės pareiga tokią būtiną paslaugą reguliuoti, kad jinai būtų iš tikrųjų prieinama. Tai aš yra ribiniai atvejai, kaip tos situacijos, kada žmonėm net neleidžiama atsidaryti sąskaitų arba gauti pajamų dėl jų ten kokio nors, tarkim, politinio pažeidžiamumo ar dar kažko tai. Buvo asmenų, kuriems gali patikti ar nepatikti, kurių artimieji susidūrė su tam situacijom. Aš ne apie kokius vaitkus šneku, apie tiesiog žmonės dalyvaujančius rinkimuose. Tai čia yra kraštutiniai atvejai, bet ir apskritai, nu, ta prasme, per pastarąjį dešimtmetį, ir čia dabar, jeigu atmintis neapgauna, tai ypatingai Butkevičiaus vyriausybės laikotarpiu tas prasidėjo. Vienu metu didinant tuos ribojimus griniesiems, mažinant atsiskaitimo kartelį didžiausią galimą visą kitą ir įvedinėjant vis daugiau reikalavimų, kad būtina atlikti operacijas ir gauti pinigus būtent į sąskaitas, brango, tiesiog brango bankų paslaugos. Brango daugiau negu bendra infliacijos audimo kartelė. Tai šiandien, manau, drąsiai galima sakyti, bankų sektorius yra tiesiog nesužiūrėtas. Nėra užtikrinama, kad visi galėtų jo naudoti. Tame tarpe lietuviški bankai, mano paminėti, ten irgi negalima atsidaryti sąskaitos. Ne, tai apskritai, imant galima atsidaryti sąskaitas. Sakau, yra kraštutiniai atvejai, kada žmogus negali atsidaryti sąskaitos. Aš pradėjau, tu kalbėjai apie tai, kas yra būtina valdžios parėdimu ir bankų tuo pačiu parėdimu yra per brangu paprastam žmogui. Aš suprantu tą, bet, taip. Bet gal taip labiau atsiperka bendrajam gėriui, mažiau šešėlinio pinigo. Mes žinom, kiek pas privažiavę šviesuolių, kurie dirba be užgrįnus. Ne, tai visą tai yra įmanoma suderinta. Prasme, reikalavimai gauti pajamas pavedimais ir negrinaisiais pinigais gali eiti koja kojan su tuo, kad bus maži įkainiai. Ir didesnė problema, jog dažniausiai yra netų kasdienių paslaugų įkainiai iš banko, didesnė problema yra sąlygos, kuriomis yra išduodami Nu, pirmiausia, aišku, paskolas, bet įvairūs kiti dalykai, kaip vertinami kreditingumai, ar pavyzdžiui, tikrai tik sutartinės darbo pajamos yra, nu, čia ta, ne kasdienė prasme, tvarios, pastovios, saudios, ar ne, nes šiandien bankas dažniausiai kitočių rūšių pajamos traktuoja kaip labai nesaudės ir nepastovios, nors labai dažnai tai nėra logiškai pagrįsta. Tai visa tai, kaip žmonės gali gauti, prieiti finansavimą, tiek smulkos verslas, tiek paprastas žmogus, yra nesužiūrėta, neužtikrinta ir bankai nu, visiškai abejingi. Įsivaizduokit esi, nu nežinau, įsivaizduokit esi renginių vedėjas, kurį samdo didelį užsakovą, jam tokių užtenka ir jam visiškai net nerūpia, ar mažieji norės kada nors su juo ką nors daryti ar ne. Jis gali jiems visiems sakyti ne. Tai štai bankai šiandien Lietuvoje... Aš nevaizduotau iš tos paralelės su renginių vedėjų. Nu, įsivaizduoju, kad tu teiki paslaugą, kurios reikia daug kam, bet tu visą savo... Dirbu tik su tais, su kuriais man apsimoka. Taip, pasitenkini su tais, kurie tavsima. Puiku. Bet įsivaizduoju, kad mes kalbam ne apie renginius, o apie būtinas finansinės paslaugas. Tai prasme, kažkas turi užtikrinti, toj rinkoje turi būti be tavęs tiek vedėjų, kabutėse, kad jie užtikrintų visiems tas paslaugas. Tai tegul tie vedėjai, jeigu jie turi verslumo nors kiek, susibūrė į kažkokią koncesiją ar kažkokį trastą ir sukuria savo banką, renginių vedėjo bankas. Ir tokie visi kitiais pas juos, jie dirbs su mažesniais. Ne, tai viskas gerai. Man kas yra, dėl ko mes visą šitą kalbą turim ir nuo ko klausimas prasidėjo, kad Lietuvoje yra tik 7 renginių vedėjai. Tik. Gal aš netikslus suskaičiu, bet nu maždaug, yra labai mažai. Taip, tik. Ir klausimas yra, kurį čia gvildena įvairiausios valdžios ir prezidentas bando pasakyti, ir rinkimuose, aišku, visi apie tai kalba. Nėra taip jau paprasta, tiksliau yra labai nepaprasta bankui ateiti į kokią nors rinką. Kad ir kokių problemų turėtų ta rinka ir atrodytų, kad trūksta ten dar vieno, bet apskritai įžengti į kokią nors rinką bankui yra milžiniški kaštai. Ir ten įsitvirtinti, nes visi turi, yra didžiulis... Tai verslė, tai ten, kur jau veikia konkurencija. Taip, bet čia ypatingai. Ir... Čia ypatingai. Nu, ne konkurencija, o apskritai įėjimo kaštai naujoje šalyje, kur okay. Visi šiaip ar taip juos teninančiam sąlygom ar ne, bet yra, jau turi banko sąskaitas, privalo jas turėti. Tai tu kalbė apie paprastą konkurenciją ekonominę. Tu darai Hesburgerį ten, kur Hesburgerį jau pilna. Tu darai naują sumuštinį, tau sunku ten ateiti. Tai, bet tu arba tau pasisek, arba ne, priklauso mano to, koks kietas tu esi. Yra nepalyginamai sunkiau įtikinti žmogų pateisti banką, negu pat, kad nueiti kito sumuštinio į naują Hesburgerį. Lygiai taip pat. Ne. Nu, okay. Ne, nu tai yra dėsningumas, aš nežinau, čia galim po to komentaruose straipsnius. Mūsų su tavim daugybę pažįstumų, tam pačiam Facebook'e yra ne kartą
drapstysi paustais, kad, nu, viskas užkniso Sebas, aš perinu į Svedbanką ir vice versa. Labai panašiai, labai kaip nusivylę Trumpo išrinkimu, išvažiuoja į Kanadą, nes Amerikoje gyventi nebeimano. Na taip. Nu, postą parašyti yra lengviau. Aš nesimsiu, to nepadaro, okay. Nežinau, nesimu spręsti, ar jie realiai padaro, bet statistinis toks labiau reiškinys, o ne per psichologijos atskirų žmonių, yra, kad bankai labai sunkiai eina naujas rinkas ir labai sunkiai priima šitą sprendimą. Mm. Tai yra, nu, retas įvykis banko ėjimas į naują šalį. Taip, sunkiai padaromas sprendimas. Aš paklausiu vis dėlto iš naujo. Todėl valstybė ieško būdų, kaip nors, paskatinti šito įvykio atsiradimą. Prezidentas šneka, kad jis atves banką iš Lenkijos, kiti šneka, kad dar kaip nors atves. Reikia ieškoti būdo padidinti konkurenciją Lietuvos bankų sektorių. Gerai. Bet aš vis dėlto tau leidu sugrįšiu. Aš noriu užakcentuoti tą faktorių lietuviškų bankų, kurie yra rinkoje seniausiai, yra du, kaip aš suprantu, normalūs bankai, nes Noras, kuris bankrutavo ten su rusiško smarve. Tai kodėl iš jūsų retorikos ateina būtent, čia kaip kažkada, o ir dabar dėl visko kalti žydai. Tai dabar dėl visko kalti skandinaviški bankai. Tai yra du lietuviški bankai, kurie konkuruoja. Ir tu nori pasakyti, kad 2,7 milijono valstybėje, 7 bankai yra daug ar mažai, aš nežinau, aš tik klausiu. Man atrodo, oligopolija yra tada, kada yra vienas arba du susijungę nesąžiningoj, kaip tas yra, karteliniam susitarime, teisingai. Tai kur čia oligopolija? Ar čia ne per garsų žodžiai? Vienas yra monopolija, keli yra oligopolija. Ar Lietuvai mažai 7, nu, aš teidžiu, kad mažai, tu sakai, kad nemažai. Aš tik klausiu. Tai va, aš neginčiau žodžio skandinaviški. Žodis skandinaviški, taip pat kaip ten Briuselio biurokratija, yra kasdieniškai politinėje diskusijoje gal ir geras žodis, bet pavyzdžiui, programą tai nerašykčiau toti žodžio, todėl kad jis, nu, jis nėra dalytiškas. Esmė nėra tame, kad bankas skandinaviškas. Esmė yra tame, kad bankas yra, va, būtų turbūt tikslu tai pasakyti, asimetriniai galios pozicijai. Vartotojai yra gan bejėgiai šiandien prieš bankus, derėdamiesi dėl sąlygų, kuriomis gali, paslaugas. Tu gali imtis leasingą automobiliui iš Sebo, iš Svedo, tu gali imtis turbūt iš Šiaulių ir medicinos. Ir aš pats esu ėmęs leasingui kažkurią mašiną prieš kelis metus iš Citadelės, kurią aš buvau pamiršęs. Jinai nėra skandinaviškas bankas, man atrodo. Tai kam problema? Oligopolija, jie susitarė karteliniai sutrimai, tas yra jų implikuojama. Taip skambiai nesakysiu. Ne, jų bendroji, kaip čia, visoj piniginiai, ar ne, jų visų sandorių visumoje, veiklų kryptyse, taip toliau, duoti tau tą leasingą yra taip nesvarbu, kad jie nesivardina konkuruoti dėl sąlygų, kad pasirinktum būtent jų leasingą. O tu gali pagrįžti to žodžiu savo? Nu, faktu. Faktu tuo, kad nesiskiria. Labai menkai skiriasi sąlygos. Jeigu menkai skiriasi sąlygų, bet jos vis dėlto skiriasi. Tai nėra ta pati kaina už leasingą Citadelėje ar Svedbanke. Nėra ta pati kaina. Nu, aš tikrai nesimsiu dabar sakyti, kad... Žiūrėk, mano yra draudikas. Aš nežinau, jeigu aš draudžiuosi automobilį, aš draudikas ar draudėjas. Aš turbūt draudikas. Nu, nesvarbu. Jis man kiekvienais metais, kai mano ateina iš vieno mano automobilio civilinės atsakomybės pabaiga, aš senas jo klientas, jis man atsiunčia sąrašą draudimo bendrovių, kurios taiko skirtingus ten įkainius ir sako rinkis. Aš jam visą laiką atsirašau tą patį. Aš jam atrašau, ką tu rinktum, būtum mano vietoje. Jis man tada pasiūlo, vat, būt šiais, dabar labai geros sąlygos, pavyzdžiui, ten, koks nors ten Lietuvos draudimas. Tas pats turbūt su bankais. Aš tik klausiu. Aš sakyčiau, kad ne tas pats. Visai nesnai turėjau tą patirtį ir ten skirtumas buvo tarp man, aš nesenai pradėjęs vairuotas, man draudimas buvo brangus, sąlyginai. Ir man skyrėsi beveik 30% pasiūlymai, kurie buvo vat, analogiškoj situacijoje, tas, tarkim, man pateiktas lapas, skyrėsi 30% įkainiai. Tai yra labai reikšmingas skirtumas. Aš neišmanau to sektoriaus, nesimu vertinti apskritai, bet iš mano patirties man atrodo, kad vat, čia yra efektyvi konkurencija, bandant laimėti, kad draustumės pas tave. Kad čia veikia. Jeigu skiriasi ten, žinai, ar sviestas kainuoja euro 80 ar euro 70, tai nėra efektyvi konkurencija. Tai tas pats yra apie bankų paslaugas. Euros 80 ar euro 70. Bendriausia prasme, aš teidžiu, kad bankai savo paslaugų teikimu, ypač paskolų teikimu, vartojimo, būsto, verslui, taip toliau konkuruoja labiau kaip tas sviestas ar euro 80 ar euro 70. Bet euro 80 ar euro 70 yra labai mažas skirtumas. Ta, bet teidžiu, kad bet jeigu mes parduodam daug pakelių, tai 180 milijonų yra daug daugiau negu 150 milijonų, 10 milijonų. Tai noriu pasakyti, kad 10 centų yra mažai, aš noriu pasakyti, kad tai yra turbūt pakankama, kad tai būtų konkurencija, aš spėjau.
Ne, tai verslo požiūrį, jeigu tu parduodi daug tų paslaugų, tai tu tikrai daug išloši iš tos kainos skirtumos. Ką aš teigiu, kad jeigu tu esi tas konkretus žmogus, kuriam reikia konkrečios paslaugos, bet didelės, ne sviesto, didelės paslaugos, tai tu tikiesi didesnio skirtumo tarp skirtingų pasiūlymų ir skirtingų tikėjų. Ok, tavo stiklas tušęs, kol tu jį užsipildysi, aš tau paskaitysiu savo dar vieną klausimą. Ir po to mes jau pereisim prie mūsų rėmėjų klausimų. Vėlgi jūsų programai teigiama, kad bus žabojama ar kažkaip kitaip otherwise kovojama su, cituoju, kainų augimu ir infliacija. Nu, tugi didelis berniukas, tu žinai, kad kainos kyla ir tai yra normalu. Svarbu, kad kiltų atlyginimai ne mažiau negu kyla kainos, kad būtų kompensuojama, o dar geriau būtų tokiu būdu dar ir laimima. Kaip nacionalinis susivienimas kovo su kainom? Čia, nu, dovanok už banalybę šiuo atveju, bet čia kvepia planinė ekonomika. Nu, dovanok. Ne, labai gerai, kad šito klausi. Čia pirma asociacija gal yra, kad tuoj pasakysim, kokios gali būti maksimalios kainos ir tada. Bet ne, čia ne apie tai. Dėsnis juk yra koks. Augant ekonomikai, auga pajamos, bet jos pasistirsto netolygiai. Priešingai, dėsnis yra, kad jeigu auga ekonomika, tai tie, kas jau turi daugiau, tai sugeba ir iš to audimo išakumuliuoti daugiau. Tai su bendru šalyje ekonomikos audimu, ko dabar pavyzdys yra Lietuva, šiaip jau faktinis toks, auga ir socialinė atskirtis. Tuo tarpu su tuo pačiu ekonomikos audimu auga kainos, tai yra natūralu, kaip tu sakai, labai teisingai, jos auga visiems vienodai. Aš labai atsiprašau, ar protestuoju iš to vietoj, kad nepamečiau vėliau, iš kur tu ištraukiai, kad auga atskirtis. Statistika rodo, kad skaičiai yra tokie pat maždaug vienodi, jau kokius 5 metus. Fluktuacija yra nesisteminė. Kitaip sakant, nėra, atskirtis neauga, nedidėja, kiek aš stebėjau pastarą. Na gerai, reiktų pasižiūrėti, neįsikabinsiu šitą teiginę dabar, bet aš taip manau, kad po COVID-o turėjo išaukti, na, kaip čia, pajamų augimas didesnio sluoksnio. Dėl ko, aš, nu, tu kalbėjai apie proporciją turbūt. Tai kilo, kai Maldeikienė užsipuolė Rasą Juknevičienę ir aš tada tais dalykais pasidomėjau truputį. Rasa Juknevičienė džiaugiasi, kad bendrai pakilo pajamų lygis, o Maldeikienė užsipuolė, kad atskirtis tapo vos ne dar didesnė, ar tai biedni žmonės lygiai taip pat biedniauja. Bet čia yra logikos klaida, nes jeigu paaugo pajamos bendrai, tai ir tų mažiau uždirbančių žmonių pajamos, jos irgi paaugo, nepaisant to, kad atskirtis liko tokia pati, o jinai liko ta tokia pati, tai yra skaičiai, eurostatiniai duomenys ir tai tiesiog status quo. Kas nėra, aš nesakau, kad čia gerai, nei blogai, aš tik sakau, kad šitoje vietoje tu turbūt sakai ne visai tiesą. Gerai, tai šitą dėl skirties audimo procentinio, Gini indekso ar dar ko čia nors galėsim, nu, mes jau nepasitikrinsim dabar, pasitikrins žiūrovai, bet sutarėm ar ne, kad dėl infliacijos augant ekonomikai, kainos auga visiems. Šitą patiria visi. Taip. Tai štai, infliacija įvyksta juk kodėl? Todėl, kad daugėja pinigų, bet nebūtinai proporcingai daugėja vertybių, prekių ir paslaugų. Tai kas įvyko pastaraisiais metais, ypač Lietuvoje, tai nu, ne tik Lietuvoje, tiesą sakant, viso Europoje, po COVID-o buvo sustabdyta labai daug ūkinių veiklų, taip pavadinkim biurokratiškai, ir įlieta labai daug tų helikopter money. Nu, tiesiog išdalinta pinigų. Tai yra klasikinė situacija, kada yra užforsuojama infliacija, nes nesukuriamas produktas, kuris padengtų tuos pinigus. Taip. Bet net ir po to, mes toliau mažesniu mastu turim tas pačias tendencijas tiek ES lygių, tiek ir nacionaliniu lygių, todėl, kad yra liejama labai daug pinigų į procesus, kurie nesukuria po to realios ekonominės vertės, ir čia yra visų pirma, man atrodo, mes pokalbio pradžioje šitą palėtėm, visų pirma, tas žalioji beprotybė. Taip. Sumos man kartais yra nepaaiškinamos, jeigu analitiškai žiūriu, aš nesuprantu net, kodėl taip šneka. Pavyzdžiui, Dainius Kreivys visai neseniai pareiškė, kad per 10 metų įneš 150 milijardų. 150 milijardų į žalią transformaciją, ar kad ir kaip jis ten tą vadintų. 15 metus. Nu, neįtikėtino sumos, aš nežinau, iš kurios gali būti paimtos, net su verslu sudėjų, su privačiom investicijom, su ES investicijom, aš nežinau, iš kur tiek pinigų. Todėl paimkim šitą sumą su didžiuliu žiupsniu skepsio ir pasižiūrėkim į biudžeto projektą. Naujausiam biudžete numatyta realiai 1 milijardas ir investicijų, biudžeto investicijų į žalią transformaciją. Milžiniški pinigai. Milžiniški pinigai, kurie, kaip mes matom, čia visai nesenai buvo atvejis, dėl kurio labai liūdėjo žalieji lobistai, Achema atsisakė vystyti žaliojo vandenilio projektą,
sako, ten nepasims apie, atrodo, 120 ar 200 milijonų ES pinigų, nu, bet ir pati neinvestuos, ir iš biudžeto nepasims pinigų. Labai daug tų projektų orientuotų į žalumą, į kuriuos nuteka daugybė mūsų biudžeto pinigų, pinigai iškeliauja į, kaip čia pasakius, į rinką, ir į visuomenę, į vartojimą, ar ne, pinigų daugėja, bet realaus produkto nėra sukuriama, ypač tam žaliajam sektoriui, bet tai to ir neturi vykti. No, ką aš teidžiu ir prie ko vedu, kad ypatingai, ne tik čia, bet ypatingai žaliajam tam transformacija, man ta žodis nepatinka, bet nelabai randu gerą. Nu tai sakykime, šitam visam žaliajam kurse yra išmetama 100 milijonų pinigų, kurie skatina infliaciją, bet nesukuria produkto, nesukuria darbo vietų, nesukuria kažko, kas po to pat save generuotų kaip vertė, kaip produkcija. Kitaip sakant, visos tos valstybės investicijos šitoje srityje didelė labai dalimi yra tiesiog infliacijos skatinimas. Ir to galima nedaryti. Aš supratau, tai aš duosiu gerą patarimą, jeigu tu priimsi jūsų partiją. Priims. Užuot rašė, užuot vartoja bolševikinius, atsiprašau, terminus, tiksliau, ne bolševikinius, gal čia daugiau brežnevinius, apie tai, kad kainas reikia žaboti ir reikia žaboti infliaciją, jūs verčiau vartotumėt tokius terminus, kaip optimizuosim pinigų paskirstimą ar kažkas panašaus. Padarysim tvarką fiskalikoj Lietuvos, kažkas panašaus, bet mažinsim, ten neleisim kainoms aukti normaliam žmogui. Tai jau skamba, žinai, LTSR. Nu, aš priimu kritiką dėl to, kad skirtingiems žmonėms skirtingai skamba, bet tu turbūt irgi supranti, kad daugumai žmonių tai būtent apie kainas yra šita problema. Ne, ta prasme, dauguma žmonių nori išgirsti, kad bus žabojamos kainas. Klausimas yra, ar tu meluoji tą sakydamas ar ne. Tai pavyzdžiui, hipotetiškai, neskaičiau programos, nemeluosiu, neatsimenu, bet spėčiau, kad pavyzdžiui, Žemaitaitis irgi pažadėjo žaboti kainas. Kokiais nors žodžiais, bet iš esmės ta mintė. Nėra role modelis. Bet jis, gavęs tą patį tavo klausimą, kalbėtų absoliučiai kitaip. Kalbėtų apie tai, kad reikia uždrausti, reikia įvesti standartus. Jis negaus niekada mano šito klausimo, nes nešlėktos reikalas kalbėti su pašlemėkais. Tai žinai, tu jį nori palyginti jį kaip čia kažkaip, kad jis dar blogiau daro? Ne, aš tau noriu pasakyti, kad politiniai diskusijoje yra, kaip čia, valstybės gyvenime egzistuoja sąrašas klausimų, kurie yra jautrus, svarbu žmonėms ir turi būti atliepti. Tu gali sakyti, kad tau jie nesvarbus ir iš vis apie juos nekalbėt? Gali. Gali. Arba tu gali apie juos kalbėti, bet paklaustas galėt paaiškinti kitaip, negu kad tikisi, kaip tu iš manęs tikėjaisi, kad aš sakysiu, kad nu, aš čia jokauju, aš tikiuosi, kad tu nesitikėjai. Bet manau, kad, vat, pavyzdžiui, esant tokiai tezai programui, tai pirmas įspūdis ir pirmas spėjimas yra, kad jie pasakys, kad įvesim ten kainų lubas ar kažką tai, ir kad daugeliui tai ir yra pirmas lūkestis. Bet jeigu tu gali atliepti žmonių poreikį, aiškindamas tai kitaip, tegul sudėtingiau, bet gali likti kaip čia integralus su savimi, ne, o ne kažkokį pezalą pasakyti tai. Tada viskas gerai. O nepervertinė Lietuvos, tiksliau nenuvertinė Lietuvos visuomenės, aš sutikčiau su tam dar kažkada seniai, jeigu mes kalbėtume apie kovo post 11-osios Lietuvą, kai buvo tikrai didžioji dauguma, sakytų, čia gerai, jeigu Brazauskas kainas užfiksuos ir tada gerai gyvens. Bet dabar ką aš noriu pasakyti, kad besiformuojant, jau beveik susiformavusi vidurinioji klasė su savo šilkščiom grimasom, jinai dar tokia truputį dar vakar vaikščioja į savo long dropą, šiandien vairuoja leizinginį Lexusą ir parkuoja prie dvietas, bet jie jau masto. Ir tokiem žmonėm lozungai sustabdysim kainų kilimą jau smirda. Aš turiu minį, kad Lietuvos visuomenė padarė neblogą pažangą. Ir tiesiog paimkit mano patarimą, sakyt, sužabosim, optimizuosim visuomenės sektoriaus išlaidas. Ir aišku, mes šiandien nekalbam apie žmonės, kuriems tikrai reikia padėti, tai yra socialiai jautrų sluoksniai, senoliai ten, neįgausiu panašiai. Mes apie juos nekalbam, nu, nes akivaizdu viskas aišku, tai juos reikia saugoti. Aš tikrai apmastysiu tavo patarimą, bet aš turiu... Baidėm šitą. Kaip tu nori, tas. Turiu du momentus. Tai viena vertus, kai tu pasakoji šitą stereotipinį atspindį visuomenės naujosios. Pastatysim man pomentant kiekvieno kampo. Čia yra tas pats. Čia populizmas yra. Va. Ne. Šito bent jau tai mes atgirai. Ne, žinau, kad jis. Bet, kai pasakai apie šitą lizindinį Lexusą nusipirkusi naująjį žmogų, kuris jau kaip ir supranta ten daugiau ir daugiau gilinasi arba taip jaučiasi, man atrodo, kad va šito tipažo, šito visuomenės segmento dar vienas bruožas, kurį nesidžiaugs išgirdę jo atstovai, yra, kad labai toks sėkimas, koks yra šiandien fainas dalykas ir sėkimas juo.
Tai yra nuomonių formuotojais, tai yra įtakinga žiniasklaidos priemonė kokia nors. Tai yra nuolatinis gaudimas, o kaip mąstyti šiandien yra cool ir kur aš būsiu su srove, su banga. Nu, tokia iškelta vėtrungė, kaip, nežinau, tau patingantis ar ne, Rachlevičius sakė. Iškėlė vėtrungės jaunieji profesionalai ir labai nesistengia mąstyti savaip, jie tiesiog žino, kaip jie mąsto. Ką aš noriu pasakyti, aš nesijaučiu, kad aš labai taikiausi į tokį žmogų, nes aš manau, kad jiems jau nuomonių formuotojai daugiau mažiau nukreipia juos, kad labai nedėra yra čia. Kažkas turėtų būti turbūt ne taip su konservatyviom idėjom. Ir nu, tiesiog tai nėra taikinys. Aš tuo jokių būdų nenoriu pasakyti, kad mes taikomės į kvailesnį žmogų. Aš noriu pasakyti, kad nėra vien prasmiška. Labiau išsilavinęs žmogus nebūtinai reiškia žmogus ieškantis savo atsakymų ir atviras nu, jam iššūtį metančiam idėjom. Su kuo tu turbūt labai dažnai susiduri? Daugiau žmonių nėra atviri iššūtį metančiam idėjom, daugiau žmonių būna iš anksto tau savo turintis visus atsakymus ir pasiruošia į viską daug maž kažkaip pagal kurpalio atsakyti. Bent aš taip susiduriu. Okay. Tai vat to tokio skepsio. Ir iš kitos pusės tada, ką jau irgi prieš tai kalbėjom, viena iš didžiausių klaidų mūsų, aš manau, buvo kalbėti per sudėtingai, kaip partijos klaidų. Tai, sakai, ir nepervertinam visuomenės, aš nu, negaliu sakyti, kad... Nedavertinat, aš turėjau. Aha, teisingai. Yra problemų, kai įsivaizduoji, kad gali aiškinti priežastis, aiškinti kažką sudėtingai ir kad tai yra labai visiems įdomu. Tai tada jūs išleiskit žmonių... knygutę NS programą paprastam žmogui ir NS programą normaliam žmogui. Mes išleidom 500 000 laikraščio, kurio mintis yra šį kartą, tai jau tikrai NS programa žmogui, kuris nėra ne tai, kad paprastam žmogui, bet žmogui, kurio gyvenime politika yra kažkas, ką jis nu, prisileidžia sukandęs dantis. Dauguma žmonių nori gyvenimo be politikos. Tai yra neįmanoma. Politika mus visur pasivėja, visose srityse. Per mokesčius labiausiai, bet įvairiausiais būdais. Nėra gyvenimo be politikos, bet žmonės labai nori tikėti, kad yra ir visais būdais jo šalinasi. Ir dalis jų, mes žinom, pusė, ne, iš vis net į rinkimus neateina, bet ir iš tų, kurie ateina, daug kas ateina per sukastus dantis, ta prasme, kad nu, jie jau nieko nesitiki ir nenori daug žinoti ir nori kuo greičiau sukramtyti atsakymo. Ir tų sudėtingų ilgų aiškinimų, jie yra skirti, nežinau, 10% visuomenės. Aš pasilieku prie nuomonės, kad tu labiau nedavertini visuomenę, negu ją įvertini teisingai. Man taip atrodo. Kadangi jau užsiminėjai apie Rachlevičių, tai aš galiu tik pasakyti, kad jeigu iš jo vokabularėjus ištrauktum sėdmaišiniai, Vilniaus burbulas ir panašus fantomai ir banalybės, tai jis tiesiog neturėtų ką rašyti. Bet ko tik Delfis kokio dar kitokių šūdų spausdė, pavyzdžiui, duoda tribūną šitam Žemaitaičiui. Šauna prie klausimų? Taip. Taip. Visiems politikams Delfis privalo duoti tribūną. Tavo gestas buvo labai fašistinė. Ai, tu ginaciukas. Jo, jie pagal ir man gaila, žinai, aš dabar man metą Delfi kartais, kai atsiverti, tu matai, kad ten sėdi tie Delfi darbuotojai, kurie pagal įstatymą turi atsivesti pas savį tame tarpį ir Vaitko. Ir jie atsivedė. Ir Rulauskas ten sėdėjo šalia Šimonytės, tai įsivaizduoja. Aš turėsiu LRT debatus radijoje, aš prieš Vaitkų, dviesiu. Tau duoti pipirinių dujų? Bus įdomu, aš tikiuosi, kad nereiks. Aš tau duosiu tą Alisos paušiną, tokiai kolbutėj, ant kurios bus parašyta išgerk mane. Tu jam duosi, jis išgers, o tam bus nuodai, jis nudvės. Bet tu sakysi, čia buvo Lewis Carroll, aš. Dabar nebegalima taip daryti, nes visi matė ir žinos, kad čia tu sugalvoji. Tai kaip nors gudriai apeisim, visi gal lauks, kol būtės, aš tu duosiu pistoletą, mažą. Ne, aš lieku prie nuomonės, kad Vaitkaus už antivalstybinį veiklą turėtų būti baudžiamas. Aš, gerai, tada bet aš tu, ne, aš turiu tą padaryti. Bebe, aš tau duosiu ilgą revolverį, kaip pas Nicholsoną Batmane, kai Batmanai dar buvo geri filmai. Nu, jie buvo geri dar, kai jos darė ir Nolanas. Po to jie buvo baisus. Ar tarp to jie buvo baisus. Gerai. Patronai, Lukas, balsuosiu už jūsų partiją. Čia neklausimas, čia yra komitmentas. Tiesiog, kad geriau pasijaušiu. Ačiū. Taip. Ačiū, Lukai. Aš tiesiog sinchroniškai pas pirmas ir parašė, tai čia aš logiškai. Tautidas Vaičeliūnas, ką siūlote į ministrus? Kas iš ekonomistų jums būtų tinkami, nes vien kalbos mitingai ir taip toliau apie lietuvybę žmonėms netiks norinti Seimą? Sunkiausia tema yra su ekonomistais. Yra kelios sritys, kuriuose žmonės man taip pagal kurpalio atsako, kad pirmą patekį, tada galėsim kažką bendro turėti viešai. Ir viskas. Tai čia viena iš tų sričių. Gerai.
Jonas, atsiprašau. Sveiki, kaip vertinat savo partijos šansus? Kalbėjom. Surinkom pavasarį 3,7, manau, problemų. Kad turim šansą surinkti 5. Taip. Saulius, kaip įvertintumėt Lietuvos paramą Ukrainai? Darome per daug, darome per mažai, ar darome tiek, kiek galim esamu metu? Aš manau, kad darom tiek, kiek galim. Simonas, pirmas klausimas. Ar partijos komunikaciją darote patys, ar talkina profesionalai? Miksas. Mes gaunam patarimus iš profesionalų ir įgyvendinam daugiausia savo jėgom. Antras, kokia silpniausia partijos programos vieta jūsų požiūriu? Čia sunku. Man asmeniškai sunkiausia tema, kurią aš dar iki debatų geriau pasiruošiu, yra sveikatos apsaugos klausimai. Taip. Ar programoje tai bus silpniausia vieta, aš taip tikrai nemanau. Aš planuoju, kad iki rinkimų tai turi būti nebe silpniausia vieta. Mhm. Okay. Taip, toliau eikim... Sekundėlę, pabėgo. Taip, turim. Kokios pažiūros būtų raudona linija stojant į nacionalinio susivienimo partiją? Pavyzdžiui, pritarimas vienalyčių asmenų partnerystėje? Ne, veikia kaip. Brangus žiūrovai, stojant į kokią nors partiją, bet kurią reikia iš esmės pritarti jos programai. Žmonės pritaria partijos programai, o net virkščiai partija pritaria žmogaus pažiūrom. Tai jeigu matai programą, paskaitai ją ir galvoji, aha, nu čia turbūt kažkas, visada kažkas netitinka. Bet galvoji vis tiek, šita partija kalbės tai, kas yra jos programai. Jeigu manęs neskaudina, tai kas ten man netitinka, jeigu tai yra pakankamai antrailiai dalykai ir kiti atrodo svarbesni, kurie sutampa, tada stoju. Tai nu, bent iš partijos taško taip žiūris. Mhm. STT dardymo autobusiukas, čia yra Nikas. Kas iš NS pasisako sveikato žemės ūkio aplinkos apsaugos ir kitais klausimais, nes kol kas žinau tik jūs patį Ražvilą Jasiukevičių. Ar nebus taip, kad atiduodamas savo balsą jums, išrinksiu Žemaitaičio lygio marginalą su juodai buhalterija? Marginalų daugiskaita. Kodėl nesigirdi ir nesimato daugiau jūsų partijos narių? Labai geras klausimas, tikrai. Labai geras klausimas. Aš manau, kad čia yra mūsų silpnybė žmonių, kurie gebėtų, stengtųsi ir patektų į viešumą. Proaktyviai norėdami reikštis būtent kaip kandidatai, kaip iš esmenys. Nu, to trūksta. Tai aš dabar neįsiminiau visų sektorių, kuriuos išvardėjo, bet tikrai minėjo, man atrodo, aplinkosaugą ir energetiką. Žemės ūkis, sveikata. Tai čia yra, sveikata yra toks pats sektorius kaip ir su finansais, kur daug žmonių yra pasakę, galim padėti, bet tik ne viešai. Tai va, ir to besireiškiančio veido sveikatos temoj turiu pripažinti, kad neturim. Žemės ūkis, tai manuose rinkimuose aiškiai buvo ryškiausias veidas Žemės ūkio rūmų pirmininkas Arūnas Svitojus. Dabar jis nėra mūsų kandidatas, bet kompetencijų prasme tai dirbam kartu. Toliau aplinkosauga ir čia reiktų sujungti su energetika, mano kolega Vilniaus taryboje Almantas Stankūnas. Nu, vat, ir jis tikrai labai daug dirba ir žiniasklaida eina, nes kokia yra bėda. Mes turim daug žmonių, kurie nori dirbti, daryti kažką dėl partijos, bet salidinai mažiau žmonių, kurie norėtų kandidatuoti. Tai vat, šitą užskatinti partiečius to siekti ir rodyti save kaip viešus asmenis yra nu, ir mano uždavinys, ir partijos uždavinys. Tai va, Almantas tos du turbūt punktus užpildo. Aivaras, mano klausimas trumpas, rašo Aivaras ir skelia net 7 eilučių klausimą, nu, nereikėtų taip, bet tek to, 4 širdutės ant klausimo, tai jau dėl to perskaitysim. Kodėl manote, kad jums galioja išlyga ir galite nepaisyti teisinės valstybės taisyklių ir įstatymų, jeigu jūsų netenkina institucijų sprendimų priėmimo laikas? Ar manote, kad kiekvienas gali nepaisyti institucijų sprendimų, jei sprendimai jo netenkina ir mano, kad jie priimami per ilgai, ar mano? Kodėl? Po skriptum neturi nieko prieš jūsų politinę veiklą, bet iš politikų visų pirma norisi atsakomybės, o ne populizmo, kurio aplinkui ir taip pakanka. Aš tikrai nenoriu atsifutbolinu šito klausimo, bet Aivarai, mes labai, labai plačiai aptarėm šitą laidą. Škirpos klausimą, taip, tikrai taip. Raimondas, kodėl palyginus su rinkimais į Europos parlamentą toks skurdus biudžetas? VRK puslapyje nesimato net individualių gyventojų aukų. Čia apie jūsų partiją, aiškiai. Yra kaip, ten dabar... Aukos, biudžetas iš partijos sąskaitos į rinkiminę sąskaitą yra vedamas dalimis, visada visi taip daro, pagal tai, kada kokius atsiskaitimus daro ten reklamai, spaudai, dar kažkam. Aš nežinau ir nesitišu, kodėl, kada tiek perveda. Dabar, man atrodo, ten yra pervesta mažai, bet bendras turėtų būti koks turbūt 130 kažkas točio tūkstančių. Tai jis, mums jis yra didelis, turbūt didžiausias, koks iki šiol buvo. Aišku, parlamentinių partijų, kurios gauna dotacijos, yra daug didesnis. Nors girdėjau, kad joms yra labai sunku kažkodėl šiais metais, jos ten skundžiasi, kad negauna bankų paskolų, apie ką kalbėjom šiandien.
ir neva ir joms trūksta. Tai mes nesiskundžiam, kad šiemet kažkaip ypatingai trūksta, man kaip tik atrodo, kad šiemet mes turim didžiausią. Ir 100 štukių, tai tu čia gali nusipirkti neblogą mašiną ir važinėti kaip partijos pirmininkas. Radžiulas šalia sėdėtų. Ir skaitytų legendą. Žinai, kas yra legenda lenktynėse? Ten, kur šturmanas skaito, posūkis už 5 metrų į dešinę. Žodį legendą žemėlapyje, tai įsivaizduoju, kur sutartiniai ženklai surašyti. Taip, man atrodo, raliai irgi tas vadinama. Gerai, Robertas, kokios yra partijos idėjos dėl, pirmą, Europos Sąjungos narystės? Tik likti. Antro, ekonomikos vystymo? Nu, tai čia reiktų plėstis. Yra dalykų. Yra vienas dalykas. Mes turim šiandien mokestiniai politikoje labai labai daug landų. Landų, skilių, kurios nu, iš esmės stabdo ekonomiką. Mes turim labai keistą, čia atrodys niuansas, bet išsiplėsiu, jeigu leisi. Mes turim labai keistą įprotį perteklinai gyvendinti europinius sprendimus. Aš jau minėjau laidoje prieš tai apie A++ klases, taip. Bet yra ir daug įdomesnių. Pavyzdžiui, visai nesinai sužinojau, yra toks sektorius kaip prekyba aviacijos dalimis. Civilių lėktuvų. Gal nebūtinai, bet sužinojau per civilių lėktuvų sektorių. Ir yra reikalavimai ten įvesti europiniai sankcijų kontekste, kad neparduoti, aišku, Rusijai ir neparduoti tiems, kas gali parduoti Rusijai. Nu ir tada yra priemonės praktinės, kaip tu užtikrini, kad tas tavo pirkėjas neparduos Rusijai. Ir visa Europa taiko vienu mastu. Tai yra, nu, jeigu pats tavo, realiai tas pirkėjas, kuriam tu parduodi, jeigu jis nėra ir nėra pagrįstų priežasčių manyti, kad parduos Rusijai ir jis neplanuoja to daryti, ir nėra ten, tarkim, jo track record, kad jis tą daro, kokiu nors būdu, nežinau, bet kokioj šaly anapus Europos Sąjungos, Europos Sąjungos viduje negalioja, tai tada tu gali jam parduoti, ten su kažkokiu jo įsipareigojimu, kad jis nepardavinėja Rusijai. Lietuva prisitaikė daug griežtesnius reikalavimus, kurie iš esmės reikalauja, kad tas įsipareigotų, kam iš pirkėjas tavo, kuriam tu pardavinėjai, įsipareigotų, kad niekada per nieką iš jo nepasieks galutiniai pirkėjų grandiniai, kas yra tiesiog neįmanoma. Įsivaizduokit, kad jūs esat, pavyzdžiui, amerikiečių kompanija Turkijoje arba vokiečių kompanija Kinijoje, nu žodžiu, šalyse, kurios yra už ES arba JAV, kad būtų mums mažiau geopolitinių kažkokių, su kuriuo norima prekiauti. Tokia kompanija, jeigu jį užsiima tom lėktuvų dalimis, jinai dažniausiai, jeigu ką nors gali rasti pirkti, ko tuo metu reikia, tai perka daugiau, negu jie tuo metu reikia. Į stoką. Ji nežino, kur kokiam konkrečiai lėktuvė po pusmečio ar po 2 metų atsidurs tą detalę. Ir negali to žinoti. Ji žino, kad tas, kuris parduoda, negali tikėtis tą sužinoti iš jos, nes nu, tai yra tiesiog labai kvaila. Bet Lietuva vienintelė, tiek, kad žinau, Europos Sąjungoje šito reikalauja iš joje registruotų subjektų iš to srity veikiančių. Ką daro dėl šito Lietuvoje registruoti subjektai? Jie arba, jeigu tai nėra labai didelio masto problema, tiesiog veža į kokią nors Lenkiją, Vokietiją ar dar kur nors tą detalę ir tada iš jos jau siunčia į tą kitą šalį. Siuntimo, kas irgi yra, kalbant apie tokias prekes, didelis mastas ir nemažos išlaidos, mokesčiai ir visa kita atitenka kitai šaliai. Arba, jeigu tai yra didelio masto problema, didelio masto įmonė, tai tiesiog persiregistruoja ir vykdo iš Lenkijos, iš Vokietijos, iš kitos šalies savo veiklą. Tai atrodo smulkmena, ar ne, aš nežinau, kokio dydžio šitas sektorius milijonais ten ir sumokamais mokesčiais, bet šiandien jis yra sužlugdytas niekuo nepadedant iš tikrųjų sankcijoms prieš Rusiją veikti, nes tas reikalavimas vis tiek yra neišpildomas, bet sužlugdant verslą Lietuvoje. Tai pasakyti, kad biurokratijos mažinimas čia vat būtų gal populistiška. Konkrečiau norėjau pasakyti. Ir trečias dalykas yra be abejo nu, mokestinės sąlygos pagalba tiek įsigyjant turtą, paskolos, visa kita. Mes šiandien turim daug lozungų apie pagalbą verslui startuoti, bet turim nelabai daug realiai veikiančių priemonių. Nu, pati keisčiausia yra, kurią turbūt kiekvienas, ypač mažesnis verslininkas pasakys, yra pelno mokestis į priekį. Pelno mokestis mokamas į priekį. Ir kažkodėl taip iki šiol yra. Po to, jeigu ten viršyji, tai gauni grąžinimą, jeigu nepakankamai, tai tada primoti. Nu, tai yra beproto keista. Tai šiaip jau daug ką galima padaryti mažais, aš sakyčiau taip, yra šiandien poreikis, daug mažų pakeitimų. Ne kažkočio vieno didžiulio šitoj srity, o daug mažų. Ok. Demografijos klausimų. Partijos idėjos kokios? Robertas čia vis dar. Man atrodo, irgi aptariam laidos pradžio. Jo. Kultūrinė aplinka, socialinė pagalba ir ypatingai būsto įsigymo pagalba. Tikrai taip. Ir dar klausia švietimo, ką mes irgi aptariam. Taip. Taip, Aleksandra, kodėl neturite kandidato Nemenčinės vienmandatėje? Mes neturim pusėj vienmandačių kandidatų ir nu,
Taip yra, žiūri, kur yra žmogus, kuris iš tikrųjų galėtų kandidatuoti, norėtų sutiktų būti viešu asmeniu ir nu, apsiimtų tą darbą. Nenorim turėti, galima visada yra pritempti ir iškelti visur kandidatus, kurie po to nu, nelabai dirbs. Kandidatas turi eiti per tą apygardą, turi bendrauti žmonėm, turi rodytis. Tai yra darbas įvairiom prasmėm ir ne visur atsiranda to norinčių. Tai Vilniaus rajone tokio neatsiranda. Imkite Žemaitaičio bobą, kur 2-3-9 promilis priputė. Jinai kaip tik Vilniaus rajone gerai pasidarbuos. Tai jau viskas, jau Žemaitaičio. Jinai išmesta yra. Jinai dabar yra, žinai, legionierė laisva. Ignas, kodėl tokią šūdiną partiją pasirinkot? O šiaip tai pačio įdomu paklausyti pasalgį. Čia jis jokavoja. Ir nepasirinkau partiją, sukūriau partiją kartu su bendražygiais, tai jeigu ji yra šudina, tai tai yra lygiai mano nuopelnas, bet aš tai manau, kad ji yra puikiai, tik jai reikia užaugti. Tom, ką žinote apie baltą lietuvį? Balta lietuvis yra kažkoks bičas socialiniuose tinkluose, kuris atrodo išveido panašiai į mane, gyvena kažkur, nežinau, taip, atrodo stereotipinis antrosios Lietuvos personažas, Ir daro kažkočius filmukus, kur degustuoja mišrai, nes man jauni, nu, negaliu sakyti gerbėjai, bet palaikantys žmonės parodė, sakė, žiūrėkit, čia parodės. Tai kartais man jį pritiša iš to, aš jį žinau. Okay. Erikas, pamačiau jūsų reklaminį klipą, kuriame arkivyskupas kalba, jog LGBT yra grėsmė nacionaliniam saugumui. Ar jūs pats taip manote, ar taip tik bandot pritraukti rinkėjus? Mes šitą irgi aptarėm. Jo, reikai tėvažiai aptarėm. Gedrius, ar nemanote, kad nacionalinis susivienimas turėtų didesnius šansus rinkimuose, jei ekonominė programa nebūtų nurašyta nuo Lenino raštų? Tie, kurie tiki atimti ir padalinti, kad būtėse balsos už Žemaitaičius, Vaitkus, Blinkevičiūtės, mes šitą irgi aptarėm. Ką tik tai, ne? Aš tik labai trumpai pasakyčiau, kad nesutinku. Tie dalykai, kuriuos mums pritiša kaip socialistinius, kaip pavyzdžiui, kad Lietuvoje reikia progresinių mokesčių, nu visur yra progresiniai mokesčiai. Mhm. Klausimas, kokio dydžio. Taip. Ir man nuolatos kartoja, kad tai yra socialistiška, aš nuolatos kartoju, kad tai yra tiesiog common sense'as. Jeigu žmonėms šita dalis atrodo kairioji, tada tas žmogus privalo pripažinti, kad ta dalis apie valstybės išlaidų mažinimą, injekcijas iš biudžeto į verslą yra dešiniosios. Taip, Adomas, ar nemanote, kad Orbanas yra Europos gėda? Va čia įdomus klausimas. Orbanas yra Europos gėda, bet ir, pavyzdžiui, Šolcas yra Europos gėda. Ir įvairūs politikai daro gėdą skirtingais būdais. Tai Orbanas tikrai daro gėdą tam tikrais būdais, bet nu, jis nėra vienas iš skirtinis. Nu, Šolcas yra gėda, bet Orbanas yra žymiai aukštesnėje lygoje. Čia leidžiu savo trigrašį įkišti. Ne, tai taip, kai žiūri geopolitiškai, tai jis neprilygstamas. Bet... Būk geras truputį į savo kairę, vos gerai. Ok. Eikim toliau, Vaidas, kodėl rinkimus nepakvietėte žymių žmonių ir kodėl siūlote gynybai skirti net 5%, nors tikrai nepopuliaru? Ir skrustanus, aš tam pritariu. Aha, dvi dalis. Žymų žmonės yra nu, ne tas kelias. Kai pasikvieti žymių žmonės tam, kad jie būtų žymių žmonės, tai yra tiesiog nerimta. Vat čia gal mes pervertinam visuomenį, nežinau, bet mes manom, kad būtų nerimtai žiūrima. Jeigu, tai yra žinomas žmogus ir yra žinomas žmogus. Yra tas, kur nešioja padangą iš vienos kitos į kitą padeda ir neprašina, kad nes yra retardas. Ir yra kitokio pobūdžio žymių žmonės, kurie gali būti naudingi ir padėti. Jo, aš viską suprantu. Tai nacionalinio susivienimo principas yra, kad žmogus turi būti jau nu, kažkokiu būdu parodęs, kad pritarė tom idėjom, tai veiklai nėra čia praplaukiantis atsitiktinai. Vat šituose rinkimuose pabandysim, po to atsisveikinsim ir panašiai. Mhm. Nu, tai mums aišku kartais ir maišo, gal trumpalaikio rezultato prasme, bet dėl to viskas būna nuosekliau. O antra dalis buvo apie... Apie siūlote gynybai skirtinės. Tai čia gerai, šitą tezę aš nors patinka klausiančiam žmogui, bet aš turiu truputį atsitraukti nuo jos, neneigti, bet atsitraukti. Šaras Jasikevičius sako, kad reikia skirti 5%, man visiškai nepriimtina atrodo tas kalbėjimas per procentus. Mes taip esam užsisutę, kad važiuotis skirtim kažkoti tai x apvalų gražų procentą, ne nuo to reik pradėti. Susidėlioji, aišku, biudžetą poreikių, ko reikia, kodėl reikia, maždaug sutarė tą gynybos bendruomenė, karininkai, ekspertai taip toliau dėl to, ko reikia. Ir greičiausiai tai nebus lygus apvalus skaičius. Ir tada iš paskutinių ieškai kiek paimti. Galbūt prieisim situaciją, kada reikės dar daugiau paimti, galbūt šiandien dar nesam situacijoje, kai reikia 5. Nu, aš tiesiog visais būdais vengsiu kalbėti per tai, kad apsibrėžtim apvalų procentą, kurio reikia. Reikia poreikių. Gerai. Tomas, 3 pirmi darbai valstybės gynybos srityje. Sienos fortifikacija, pasiruošimas. Visuotiniam šaukimui ir oro gynybos pajėgumui. Visuotinis šaukimas moterims taip pat?
Tikiuosi. Ne. Ne. Gal tai galima kalbėti dėl moterų apie alternatyvę tarnybą, taip toliau, bet... Tai tavo Izraelis ir Norvegija nelabai. Aš manau, kad Izraelis privalėjo. Izraelis yra tokiam nuolatiniam karo stovyje, kad jis neturėjo kitos išeities, bet šiaip tai yra gan kraštutinis ėjimas. O Norvegija tai tikrai nelabai. Ten aš manau, yra iš lyčių lygybės kylantis tas šaukimas abiejų lyčių ir ne pavyzdys. Tai reiktų supažindinti su leopardo įgulos vade. Tokia vikingė su geltonais dantim. Ilgų ponytailų. Aš nesutikčiau dėl to, bet aš sutinku, kad to yra tenai. Jo. Aš manau, Norvegija labai teisingai daro, aš labai užbūčiau, kad Lietuvoje merginos dėl socialinio lifto, dėl daug ko. Mhm. Lukas, sveiki, gal jūs žinote, ar yra būdų sužinoti, kurie lietuviai turi dvigubą pilietybę Lietuvos ir Rusijos, ar tokiam faktui išaiškėjęs automatiškai netenkama Lietuvos pilietybės ir ar tada prasideda teisminiai procesai, kurie niekur neveda? Aš nežinau, kaip sužinoti ir nežinau, ar tai nėra privatu apie tai, kokios žmogus turi pilietybės, bet siūlau atkreipti dėmesį, kad nemažai žmonių Lietuvoje turės Lietuvos ir Rusijos pilietybės, todėl kad jie yra tremtiniai arba tremtinių vaikai ir tikrai, iš ten atvedė juos gyvenimas atgal į Lietuvą ne jų pasirinkimu ir tikrai žinau, kad tokie žmonės ne tai, kad iš jų kas nors atimtų tą pilietybę ir jo labiau Lietuvos, bet jie netgi susiduria su didžiuliais sunkumais ir negali atsikratyti Rusijos pilietybės. Aš pažįstu žmogų, kuris turi abi ir jam yra labai sudėtinga atsikratyti Rusijos pilietybės. Sako, vos neatvažiuok fiziškai, pasirašyk, kad atsisakai. Ačiū, nenoriu. No. Geras kondicionierius LT, mus remiantis verslas tau užduoda klausimą. McDonald's ar Hesburgeris? Aš visai didžiuojuosi, kad turbūt kokių 10 metų nei ten, nei ten ne. Okay. Bet tu geri amerikonišką šitą cukrų, fantą. Taip, ir tai yra visiškai tavo bloga įtaka. Tikrai taip. Ignas, sveiki, ačiū už turinį. Pirmas, apsisprendžiau ar balsuoti už nacionalinį susivienimą ar už Tėvynės sąjungą. Problema ta, jog nacionaliniam susivienime matau ir girdžiu tik jūs ir Šarūną Jasiukevičių. Visų kitų apartražėlo negiržiu, nematau, nepažįstu. Ar galite, mes iš esmės apie tai kalbame. Bet jis klausia, galite pasakyti, kas pas jūs per komandą, jeigu dar gali ką nors pridėti prie to, ką jau sakėjai. Na tai mes turim, šį kartą netgi, pavyzdžiui, komunikacijai rinkiminiai taip specialiai su tą mintim padėliojau, kad prie žmogaus būtų ir jos rytis. Kad yra, pavyzdžiui, Almantas Stankūnas antras sąraše, jos rytis energetika. Tada yra Julius Neviera, jos rytis yra susisiekimas, specifinės rytis ir ekspertinės žinios. Marius Markuckas, rytis kultūra. Kestutis Dubnikas, buvęs VU prorektorius, rytis švietimas. Ir va taip sritimis. Nu, Radžilas, mes prirašėme jam sritį užsienio politiką, bet iš esmės nežinau, ar viena kokia nors sritis gali būti sutalpinta Radžilui. Tai va, principas toks. Gynybos srity, aš manau, kad nemažai kompetencijų. Šeštas sąraše Marius Parčiauskas, atsargos karininkas, žemiau sąraše yra Šarūnas Jasiukevičius. Nu, žodžiu, teisingumo sritis Dominikas Vanhara, žiniasklaida visuomenės informavimas Jolanta Mažylė. Ir taip toliau. Vanhara pas jis yra. Jo. Kada nors jį čia turėjai? Ar nemėgsti? Jisai buvo pas mus... Ne, jo taip ir nebuvo. Aš nesimau. Gal jis buvo bačiulį į Ramanauskį. Ne, aš jo nemėgstu, nes yra tam priežasčių. Ta prasme, kaip jis liaupsino ten... Ta prasme, jis šališkas mano vertimu. Plus, bet čia ne dėl to, jis yra... Jis niekaip negalėjo prisiregistruoti, matyti mūsų, nes jis... Jis, man atrodo, Šiaulių ar tai medicinos banko yra klientas ir ten kažkaip su PayPalu nepaeina. Nu, matai? Bet man atrodo, kad žinant jo retoriką ir jau kiek aš jį pažįstu iš reiškimos į Facebook'e, čia buvo greičiau jo problema, o ne PayPalu ir ne Šiaulių banko. Antras klausimas iš to paties Igno. Kaip jūs įsivaizduojate savo partiją valdančioje koalicijoje? Neturėti kompromisų ir sėdėti opozicijoje nėra tas, ko aš tikėčiausi iš partijos. Ačiū. Aptariam. Kai. Minde Čenrezik. Ar manote, kad visuomenės apklausų duomenimis Rusijoje, kaip pavyzdžiui, Levada galima pasitikėti skrivistelėse, nes dažnai rodinėjant, kokie rusai ne žmonės, remiamas į tujomis kaip patikimų šaltinių, nors gi turėtų būti akivaizdu, kad jokia oficialiai info iš Rusijos nereikėtų pasitikėti? Aš nepasitikiu tom apklausom, nes aišku, turi būti didžiulė baimė atsakinėjant Rusijos visuomenėje gyvenant, bet apskritai aš pasitikiu bendrą tendenciją, kad tai, ką baisaus apie Rusijos visuomenę ten mums parodo apklausos, tai iš esmės ir atitinka. Ta prasme, aš netikiu, kad tas pasyvumas Putino režimo atžvilgiu yra kažkoks fake, vien iš baimės. Aš manau, kad ten yra labai daug palaikymo ir tos indoktrinacijos sėkmingos. Tikrai nemanau, kad apklausos baisos, o žmonės nuostabus. Gytis klausia, sveiki, kokių muzikos grupių klausotės?
Muzikos grupių. Ha! Šiandien apie tai teko kalbėtis. Man rokas iš pradžių paauglystai sunkus, o po to vis lengvesnis. Patinka, tai dabar darausi, nežinau, čia su amžium taip atsitinka, vis įvairesnios muzikos klausytojas, bet jeigu reiktų rinktis vieną, tai sunkus rokas. O Radžvilas kokią muziką klauso? Aš nežinau. Aš tikrai nežinau. Nežinai? Nežinau. Čia buvo Life of Brian, kai Brianas jau tapo pranašu ir ten buvo scena, kur jo paklausė, jis jau kalba nuo bačkos, kalba tas dėstutas, reiškia, biblinės, kaip jos vėliau tampa tiesas. Ir jo kažkurio vietoj paklausė, o koks jo vardas? Jis kalba apie kažkurio žmonės, sako, koks jo vardas? Sako, aš nežinau. You don't know? Sakytas, jeigu išrinkiamas į premier ministrus, pirmos 100 dienų, ką darot pirmiausiai? Oho, ką darom pirmiausiai? Tai šiandien pirmiausiai degantis dalykai be abejo yra su gynyba susiję, nes laikas labiausiai spaudžia. Tai turbūt ką vardėjau ten atsakinėdamas, nuo to reiktų ir pradėti. Bet šiaip aš esu baisingai prieš tokius klausimus, todėl kad jeigu esi premier ministras, tai tu turi, nu, vis tiek, tu susisodini žmonės ir jiems užduodi jų listus. Neturi stovėti kažkokios rytis dėl to, kad kitos daromos. Tai nu, čia turėtų būti 15 maždaug, ar kiek dabar tiksliai yra tų viešosios politikos sektorių, 15 listų su pirminiais darbais. Matas, elgtis kaip marginalams normalu, apsikarsyti vėliavomis ir rėkti, jog policija skriaudžia, nors pažeidžiat įstatymus. Tikiuosi, jūsų neišrinks dvi šipsenėlės. Jums elgi kaip visada. Ačiū, matai. Mes tą aptarėm, čia Škirpos klausimą. Gudrutis, kodėl nematomės inicijos pas kitus normalius vedėjus, kaip Ramanauskas? Su Elgiu be galo įdomus podcastai gaunasi, bet norėtis daugiau. Ačiū. Ačiū jums. Nekviečia. Jie nepasižiūri, kaip įdomiai mums su Elgiu gaunasi pasišnekėti. Yra keli, pas kuriuos pasitaiko nueiti. Yra Edvinas Jusys, pas kurį nuolatos nueinu. Taip. Yra gal kartais ir nepamatot, nes nueinu į mokamus formatus. Pavyzdžiui, Iridas Jankus yra toks stand-uperis. Iridas, jo. Jo, ir pas jį buvau. Bet turbūt daug kas net nepamatė, nes tai buvo mokamas turinys. Tai žodžiu, kas kviečia, einu ir neturiu kažkokių tai didelių principų išskyrus į alternatyvios realybės, ten visokius sensus pasiduoti neįčiau. Bet kvieskit, mėlyjei. Arūnas, ar busit vienoje gretoje su Nemuno Aušra, ar tai jau raudona linija? Va, čia yra įdomus klausimas. Arūnas pirmas paklausė, bet aš pats dažnai pagalvoju. Tai, ką ten visi dabar šneka, kaip jis neva antisemitizmas ir dėl antisemitizmo su juo būti negalima, aš to nematau. Atvirai sakau, nematau. Ta prasme, jis labai populistiškai prikalbėjo apie Izraelį, bet jisai tuo pačiu metu ir labai atsargiai teisiškai kalbėjo. Ir ten viskas sutinku, yra jo subtiliai padaryta. Ir šiaip jau aš nesutinku, kad ten yra antisemitizmas. Jis man, taip, okay, čia tu kalbinės. Kas būtų daug svarbiau, tai jo laikysina dėl Rusijos. Ir jie yra kol kas aptati ir nuolat kintanti. Man nėra aišku iki galo. Čia kaip, kai mūsų išrinko į Vilniaus savivaldybės tarybą, aš Eltos ar BNS konferencijoje, iš pradžių pasakiau, kad tik su Laisvės partija neįčiau. Ir po to išgirdau vos nerealiu laiku, kaip Tomaševskis sako, kad Maidanas buvo ten neteisėtas perversmas ir labai blogai, ir man beliko pridurti, vat, tuo metu, kad, nu, žinot, ir su jais negalima eiti, jeigu jie taip masto. Yeah. Tai aš nenustepčiau, kad dėl Tomaševskio jo galutinė pozicija po rinkimų reikia žiūrėti, kaip jis žiūri, atsiprašau, ne Tomaševskio, Žemaitaičio, kaip jis žiūri esminį Rusijos klausimą, bet čia mes prieinam prie esminio dalyko. Žemaitaitis yra žmogus visiškai guminis, politinė prasme, absoliučiai be pažiūrų. Jis yra sargis. Pasižiūrėkit į jo balsavimus, jo keliamus klausimus, darbotvarkė, taip toliau. Jis apsimeta, kad jis yra kažkoks, tai neva čia toks prieš Landsbergius, prieš tą progresyvę valdžią, taip toliau, bet tuo pačiu metu jis yra žiauriai liberalus savo balsavimais. Net labai sakyčiau, nuo ten, nežinau, pandemijos valdymo priemonių iki Stambulo konvencijų partnerysčių, žiauriai liberalus. Ir jis taip pat laviruoja. Turiu pasakyti, kad jis buvo už partnerystę ir Stambulo konvenciją? Jis niekada nėra, jis yra pats teikęs Stambulo konvenciją į darbotvarkę, kad būtų svarstama. Jis yra, bet tada, man atrodo, nepraėjo ir balsavimas nevyko, jis yra, nėra niekada balsavęs prieš partnerystę. Visada išeina, ar susilaiko, ar dar kažką tai padaro. Tai jis toks laviruojantis. Ir dėl tų pačių žydų, kas man atrodo dvigubai veidmainiška, jisai kritikuoja Netanyahu, ten Izraelio politiką, Gazoje, taip toliau. Okay, jis turi tokią teisę. Tuo pačiu metu jis čia būdamas didysis kovotojas prieš neva žydų priespaudą, per prezidento rinkimų debatus jisai sako, kad Noreika, Štirpa yra
kad jie ten kontroversišti ir nuimtini, jų negalima įamžinti, nes jie, matote, prisidėjo prie holokausto. Tai ta viena vieta, kur tu turi ginti nuo žydų lobizmo Lietuvos istorinę atmintį, ten atsitraukti. Ta prasme, man jis yra visiškai fake, guminis ir aš absoliučiai nežinau, kuo jo gali pasitikėti. Jis vieną dieną pasakys vienaip, kitą dieną pasakys kitaip. Lietuviškos rezistencijos atmintis, jos gynimas nuo žydiško lobizmo man nuskambėjo labai prastai, atsiprašau. Nu, bet taip yra. Yra... Tai, nu, taip yra iš Gočino ir Gočino tipo melagių ir psichopatų bet pusės. Bet vienas iš jų yra žydų bendruomenės pirmininkė, prieš kurią labai nedaug labai iškilių padorių žydų pasisako, kad jinai juos teršia savo elgesiu, bet šiaip jie tyliai stebi. Tai aš nežinau, aš irgi negaliu sakyti, kad visi Lietuvos žydai kažką, žaviuosi ne vienu Lietuvos žydu, bet jie turi oficialų vadovą, prieš kurį niekaip nepasisako, neoponuoja, kai jis nuolatos šmeižia Lietuvos rezistentus. Ar Kuklianskiai kalba visų Lietuvos žydų vardu? Aš turiu minį, ar ta organizacija yra Lietuvos jury oficialus atstovas? Mes su tavim priimkim, priimkim judaizmą ir padarysim kitą žydų bendruomenę. Ir tai būna, jie juk turėjo, bet ten buvo realiai dėl pinigų, man redis. Vyko kova su Kuklianskiai ir neatsimenu, kas buvo jos konkurentas, dėl to, kas bus Lietuvos žydų bendruomenės pirmininkas. Nes žydų bendruomenė skirsto didžiulius pinigus. Įskaitant tuos pinigus, kuriuos čia Šimonytė sakė, kad kadencijos buvo jos vienas iš top trijų svarbiausių darbų. Kad... Jie gauna rėmimą iš valstybės, dėl to jie turbūt yra... laikyti neoficialiais. Ir tai, bet ir tas kompensacijas, tokias kolektyvinės dėl to, kur nebėra palikuonių nukentėjusių nuo holokausto asmenų ir jie gauna tada kaip kolektyvinę kompensaciją, kaip žydų bendruomenė ir žydų bendruomenė skirsto tuos pinigus. Tai oficialiau nebūna. Daug pinigų. Okay. Aš manau, oficialiau nebūna ir jinai, ką jinai kalba, nu, man atrodo, aš reiktų patikrinti, būtų įdomus labai tyrimas apklausa. Žinai, kaip yra su Kuklianskiai, aš bet skamba trumpas. Kaip žydų vardu. Aš ją, ne tiek ją girdėjau kalbant tos dalykus, kurie jį pripaišomi, kiek ją cituojantis žmonės cituoja ją turbūt neteisingai. Žmonės mėgsta pritirštinti. Ji buvo mano laidoj. Mano laidoj reikia, aš uždaviau į klausimą, kuris yra... Jei buvo labai sudėtingas. Aš paklausiau, pačioj pabaigoje aš jį pataupiau. Ar Lietuvoje nuo 44 metų vyko pilietinis karas? Šitai, kaip mus bandai doktrinuoti rusų fašistinę istorikų tašų naujas. Taip pasakė, taip. Toj pačioj laidoj, jį yra YouTube, pasižiūrėkite. Toj pačioj laidoj aš ją įtikinau, kad taip nėra. Mes turėjom apsikeitimą argumentais, aišku, civilizuotai ir gražiai. Ir ji pasakė, tai tada taip. Aš turėjau, būčiau labai panašų pavyzdį satės, bet ne taip pat baigėsi. LRT laidoj, kur buvo daugiau dalyvių, bet mes vienintelį kartą susidūrėm kaip oponentai eterį. Su Faina, ne? Su Faina ir neatsimenu dabar tikslaus konteksto, bet tai buvo visa laida aišku apie rezistentus ir mes negalim jų vertinimų remti vien KGB bylom ir tardymų medžiagą. Tikrai ne, tai būtų istoriškai neteisingai. Ir jis sako, o tai kuo tada remtis? Tai tuo metu irgi teisėsauga veikia ir tai buvo tikra teisėsauga ir tikrai nusikaltimai vyko. Tai buvo diktatūrinė, teroristinės organizacijos žinomas kaip komunistų partija. Įrankis, teroristinis. Tai va, tai laida ties tuo nesustojo ir mes neišsiplėtojom, bet tai yra nu, iš esmės visiškas neįdimas. Ir man yra labai baisu, kad Lietuvos teismai yra bent poroj bylų priėmė iš esmės to tie pačią doktriną. Aš labai sutinku su tam, aš tik tai, ne tai, kad ją teisinčiau, matai, jinai buvo detektyvė, ji buvo kriminalinio. Taip, jai sunku atsiriboti nuo savo patirties. Ir ji, ko gero, teisi, didesnė dalim turbūt teisi negu ne, kad tuo metu kriminalinė policijos veikla, milicijos tada. Vyko buvo, ir buvo. Ir buvo turbūt legit. Taip, bet žinai, nuo konteksto atsiriboti negali. Ne. Ir į tą pasakė, kai mes kalbėjom apie tai ir galim vertinti rezistentus pagal KGB medžiagą. Ne, tikrai negalim, okay. Ne, čia ta didelė nesusišnekėjimas, jie kažkaip tokie žmonės, kaip jie tiesiog nesupranta šį dalykų. Jie nenori suprasti. Nekalbu apie ją, bet aš nekalbu jau apie Gučiną arba tą Fotį. Fotį aš jau girdėjau, tą, bet nu trumpai, aš jos pasižiūrėjau profilį Facebook. Tai be ten tų antinoreikiškų jos senelio sentimentų ir panašiai, ji Ir čia keliavo po Lietuvą ir kažkur Šiauliuos ar kažkur susitiko ten su tuo vienu iš lietuviškų anarcho komunistų, kaip ten jo pavardė. Kulikauskas. Ne. Iš B raidės, vėliau prisiminsiu. Ir jį pateikė kažkokį parašę paustą, kad va, Lietuvos, sovietų Lietuvos valdžia ten irgi kažką blogai padarė dėl žydų turto ar palikimo. Kitaip sakant, jos amerikoniškos smegenys sovietinė Lietuvos valdžia traktavo kaip Lietuva. Suverenios Lietuvos, reiškia,
Nu, tai čia yra klaida, grubi klaida, to say the least. Danielius, karo grėsmės akivaizdoje beveik vienbalsiai buvo pritarta gynybos ir ginklavimosi planams. Kada jūsų nuomone toks pat vienbalsis ir strategiškas požiūris atsiras švietimo srityje, nes įbaiginčių reformų keliai atsiranda vis daugiau chaoso, nesimato vienos vizijos, kurią palaikytų ir testų naujai išrinktos politinės partijos. Kokia jūsų partijos strategija? Neatsiras. Neatsiras to sutarimo. Jeigu aš bent tiek pažįstu Seimą, tai partijų linijos dėl švietimo yra beprotos skirtingos. Pavyzdžiui, valstiečiai, kurie turbūt sutiksim vienareikšmingiausių, bus ir po rinkimų ir dabar yra. Ir Tėvynės sąjunga nu, visiškai skirtingai mato ir beveik dėl nieko sutarti negali. Aš, pavyzdžiui, tai, kas vyrauja šiandien kaip labiau konsensusas, tas toks visoks atsisakymas pažymių, atsisakymas konkurencijos, visas privatizavimas švietimo, nors jis ne visada tiesmukas yra, lygybė tarp mokytojo ir mokinio, apie ką čia jau šiandien laidoje kalbėjom, pagal naujas edukologijos madas tai yra progresyvus dalykai. Mano galva tai yra įdingi dalykai. Jeigu nacionalinis susivienijimas bus parlamente, tai mes tikrai ant tokios platformos niekada nesutarsim. Tai aš, bet apskritai, ir kaip politikas, ir kaip politologas, aš neprognozuoju jokio reikšmingo sutarimo švietimo srityje. Švietimo srityje, jeigu atsiras sutarimas, kaip labai dažnai būna su tais partijų susitarimais, tai ant tokių abstrakcijų, kurios yra labai paprastos sutarti ir kurios subyravos tik pradėti į konkretesnius dalykus. Li. Kas negerai su švietimu mūsų valstybėje? Kaip išugdyti gerus piliečius? Nu va. Čia galima labai ilgai, bet prašau to nedaryti. Labai ilgai nedaryti. Nu, mūsų švietime, aš manau, šiandien krinta kartelė reikalavimams, dalykiniams reikalavimams, kas matosi iš tų lyginamųjų tyrimų PISA ir įvairių kitokių. Nyksta hierarchija ir autoritetas, kas skamba labai senoviškai iš manęs jauno, bet taip yra. Nėra įmanoma ugdymosi prisivertimo ir lipimo per save atmosfera ten, kur nėra autoriteto ir galimybės kažkam kažką įsakyti. Ir gal šitie du dalykai, aš sakyčiau, yra šaknys, nes po to yra ta finansinė pusė, finansavimas viso mechanizmo, bet jis yra antrinis, išvestinis. Okay. Okay. Remis, kodėl jūsų partija tokia skeptiška žaliojo kurso atžvilgiu? Nu, nemažai išnetėjom. Dėl to, kad jo. Tai yra nerealu. Tai okay. Šiandien yra keliami nerealūs tikslai, vis dėl to kelis atinius pasakysiu. Lietuva yra viena mažiausiai teršinčių šalių. Mes, tiesą sakant, niekada neturėjom tokio masto industrializacijos kaip Vakarų Europa. Mes nepradyvenom to teršimo etapo, kai tarša buvo, nu, kaip pramonė buvo iš tiesų labai tarši. Šiandieninės technologijos, ta pati pramonė yra nepalyginamai žalesnė. Bet taip, aš kratausi visiškai kolektyvinės atsakomybės nuo Lietuvos dėl klimato kaitos, prie kurios prisideda žmonija, aš to netiek nebijoju. Procesų, nes mūsų indėlis čia yra be galo mažas, mes prisimam šiandien naštą neproporcingai didelę. Ir visa ta žalioji transformacija, kuri šiandien yra pateikiama kaip neva ekonomiškai atsiperganti, kad čia štai, pavyzdžiui, dėkitės tas panelės saulės ant stogo ar dar kur nors, nes jums asmeniškai tai apsimokės, jums asmeniškai tai gali apsimokėti. Bet kolektyviniu lygiu, kaip valstybė, visa šita schema veikia tik tol, kol yra nuolatinės subsidijos. Ta atimirka, kai subsidijos, kurių, aišku, didžioji dalis yra iš ES, baigėsi, visa tai subirės, nes bus nerentabilu. Okay. Vytautas, sveiki Vytautai. Jūsų asmenybė, vertybės ir pozicija daugeliu klausimų imponuoja. Tačiau jūsų partija, kaip ir dauguma kitų, yra vieno geriausio atveju kelių asmenybių partija. Kokius savo partnerius, partijos narius norėtume pristatyti plačiau, kas jie čia jau tikrai kalbėjo. Kartoja. Voverė, Alžyro boksininkės apšaukimas vyrų buvo Maskolių paleista informacinė ataka. Yra surinkti visi to įrodymai. Negėda pasimovus ant to rimtų pseudo intelektualo veido pilstyti visiškus pseudomokslinius blėnis ir po to neatsiprašyti, kad suklydot. Kai patogu, ar galima maskoliškais naratyvais žongliruoti ir gelbėti Marijos žemę, kaip, pavyzdžiui, gėjų teisės dengiantis atseit krikščioniškų vertybių saugomų ir taip toliau. Labai griežtai čia pasakė, bet aš nežinau tų pristatytų akivaizdžių įrodymų apie tai, kad ten neva yra aišku, kad ne moteris, jeigu atitiktų šitą klausimą formuluotę, ir kad ji turėjo teisę varžyti su moterimis ir kad tai buvo sporto principais teisinga. Manęs vien tas faktas, kad bokso federacija yra didelėje Rusijos įtakoje,
nu, niekaip savaime nepadaro, kad bokso federacija yra neteisi visais tais klausimais. Šalys kitos irgi, kurios yra prieš Rusiją, yra toj federacijoje ir visų išėlės jos sprendimų nekvestionuoja. Tai man atrodo vien tai, kas ten pasakė, kokius tuos duomenis apie jos tyrimus, apie jos testosterono lygį ir dar ten kažką, savaime nereiškia, kad čia yra Rusijos informacinė ataka. Rai, kaip vykdoma NS rinkiminė agitacija ir aktyviai keliaujate po įvairiausius LT kampelius ir bendraujate su žmonėmis on the ground, nes viešoje erdvėje nacionalinis susivienimas nėra matomas apart nedidelių burbulų. Akivaizdu, kad trūksta aktyvumo norint susirinkti bendalį nuo protesto balso iš Pinskuvienių gražulių Žemaitaičiui. Aš manau, kad mes menkai apeliuojame į protesto balsą, čia reaguojant į paskutinį sakinį, bet aš tikrai nesutikčiau, kad mes pasyviai žiūrime tą agitaciją akis į akį su žmonėm. Priešingai, mes didžiuojamės, kad nacionalinis susivienimas važiuoja kiekvienais metais visą šiltojį metų laikotarpį per visą šventės atlaidus ir taip toliau po visą Lietuvą, nes tai yra geriausias būdas, neturint didžiulių biudžetų, pasiekti žmonės, kurie gyvena tokiau. Mes iš paskutinių bandom tą padaryti. Ar tai galiausiai pasiteisina, didmiesčiuose rezultatai geresni negu provincijoje, nes galima daryti kažką geriau. Bet kad mes dedame tą didžiulės pastangas, tai mano sąžinė visiškai rami. Akadokia. Kalina Katinauskas, Šarūnas, ai, čia Edgaras klausė apie Škirpą, mes tikrai kalbėjome, Edgarai girdėjot pradžioj laidos. Katinauskas, Šarūnas Jasiukevičius nacionaliniam susivienimu atneš balsų kaip Kasčiūnas konservatoriams. Kodėl sąrašiais tik 20 numeris? Ta palėtėm, bet vis dėlto dar. Čia yra geras klausimas, mes turėjome vidinę diskusiją, aš buvau tikrai už tai, kad jis būtų aukščiau, bet čia prieš tai vieną klausimą atsakinėjant buvo tas momentas, kodėl neturi žvaigždžių. Ne? Nu, tai čia yra šitie tokie išvestiniai iš to paties. Šarūnas yra nuo pat įsteigimo partijoje, joks tikrai neperėjūnas, bet jisai būdavo toks, nu, šalia partijos, neįsitraukęs į veiklą, taip toliau, ir nu, po to galiausiai dėliojant sąrašą viršui yra žmonės, kurie visada buvo įsitraukę į veiklą. Okay. Ir tai ar čia pritrūko rinkodarinio požiūrio? Taip. Ar žmonėm buvo ypatingai svarbu, kad būtų patikrinti bendroji kovoj žmonės? Mes šiaip ar taip esam nudėdę su Nemunaičiu ir jo išėjimu, taip toliau, gal tai iš dalies paaiškina ir mūsų elgesį. Tai va, tai aš manau, kad toks yra kontekstas. Mindaugas, seniai būtumėt Seime, jei būtumėt konservatorių partijoje, dabar Radžvilo likimas laukia. Esat per blaivai mąstantis, kad su apokalipsijos raitelės joti greta, nemanot? Aš senai būčiau Seime, jeigu būčiau konservatorių partijai, bet aš nematyčiau to prasmės. Ta prasme, aš tikrai nemanau, kad galima būti, nu, tarkim, šiuo atveju mano konservatyvių pažiūrų liberalioje partijoje bet tu būtum, ir kažką reikšmingo, palauk, kažką reikšmingo nuveikti. Bet tu būtum su Kasčiūnu, Ažubaliu, Rakučiu. Nu, tai būtų 3 ar 4, ane? Dabar yra vat, klausimas, išėjo Europos parlamentas Saudargas, liko 50 žmonių frakcijoje, 3 turbūt konservatyvus. Nu, būtų 4. Nu, esmės tai nekeistų. Aš manau, kad yra, ir čia yra gana sunku paaiškinti, bet kažkaip reikia. Jeigu yra didelė organizacija, kurios generalinė linija yra kita, sakykime, šiuo metu aš tai tikras esu, kad liberali, tai keli žmonės, kurie joje yra priešingos linijos, sakykime, šiuo atveju konservatyvus, jie nu, tiesiog nuolatos priversti gintis tą savo konservatyvumą, ginti nuo savo pačių organizacijos. Ir tai negali sukelti kažkokio audimo impulso. Tas pats Rakutis su Ažubaliu bandė kurti ten Respublikonų, atrodo, pavadino bendryje ir manė, kad nu, čia užaudins kažkokį tokį kaip nu, antrą branduolį partijoje, kuris parodytų kažkokią kitą liniją. Bet tas telkimas jis neįvyksta. Ta prasme, didelė organizacija savo viduje auglius, aš čia taip metaforiškai sakau, labai sėkmingai numarina. Tas galioja visoms. Todėl tie patys 4-5, tarkim, žmonės, jeigu atsiduria Seime kaip pats yra organizacija, kurios generalinė linija yra konservatyvi, tai turi daug didesnį potencialą užauginti kažkokį pokytį, pritraukti kitus ir taip toliau. Darius klausė tai, ką mes jau išdiskutavom, su kuriomis politinėmis partijomis galėtume svarstyti dirbti koalicijoje. Kalbėjo. Artūras, kodėl pasidalinote arkivyskupo Kėvalo mintimis? Mes tą irgi aptarėme, ne? Taip. Paulius VRK puslapyje, Eduardo Vaitkaus profilyje nurodyta, kad jis 2020-aisiais buvo nacionalinio susivienimo narys. Kur klaida, puslapyje ar partijos narių kokybė kontrolėje? Labai dėda, bet labai gerai, kad paklausė. Taip, tai buvo. Partijos steigėjų kontrolėje buvo klaida. Dabar, kai jau esame įsteigta partija, tai mes ten ilgiausius procesus poros mėnesių įvykdom, kol priimam žmogų, kuris atsiuntė paraišką būti nariu. Bet kai mes steigėmės, kai reikėjo surinkti tuos 2000 narių, tai kas buvo, realiai buvo internete, ar jo, atrodo internete paskelbta tokia anketa deklaracinė. Tai buvo prieš pandemiją? Prieš pat, kitaip mes sakant, įsisteigėm prieš, savaitę prieš pandemiją. Prieš, kitaip sakant, prieš karantiną. Jam pas save parodžiu savo tikroji šviesoje antivaksiriniai? Taip, aš tu...
čia bus minutės dvi, bet bus, manau, linksma. Tai jisai užpildė tokią anketą, toje anketoje ten buvo gal 5 pamatiniai principai mūsų požiūrė, aišku, ten lietuvybė, konservatizmas, kažkas tai ir požiūris už NATO prieš Rusiją. Neatsimenu tikslios formuluotės, bet labai aiškus. Ir jis pasirašė stodamas, kad jis palaiko tą deklaraciją. Nu, ta prasme, deklaravo, kad jam okei. Tada mes įsisteigėm, tada įvyko karantiną savaitę po, vos spėjom užsiregistruoti, kad rinkimuose galėtume dalyvauti. Tada praėjo berods 2 ar 3 mėnesiai to karantino ir vos tik tai leido judėjimą tarp savivaldybių. 20 metų, man atrodo, birželį, nuvažiavau į Kauną. Su Kauno, nu tai steigėjais, dar net skyriaus nebuvo, su steigėjais susitikti. Ir ten pirmą kartą sutikau gyvai Vaitkų ir jis ten per tą renginį mūsų bendravimą kaip ir labai kažkaip neišsišoko, bet po renginio prie ir pareiškė, ar jūs suvokėt, kad Lietuvoje veikia okupacinė kariuomenė ir jums tas yra priimtina. Nu, sakau, apie ką jūs čia. Nu, galiu iškreipti tikslią citatą, bet esmė tikrai buvo tokia karo muziejaus kiemelė, sodelė tas vyko. Sakau, apie ką jūs čia? NATO kariuomenė yra ne Lietuvos kariuomenė, okupacinė pagal konstituciją, ten toti straipsniai negali čia būti. Nu, sakau, absoliučiai priešingai, pagal stojimo konstitucinius aktus, jie yra Lietuvos kariuomenė ir jinai gali čia ir turi būti. Nu, ir ten tada jis, net mes jo nemetėm, jis pasibaisėjo mūsų parsidavimu jankiams ir požiūriu už NATO ir ten ganėtinai mane iškoliojo ir mes atsisveikinam visiems laikams. Nežinau, kaip greitai formaliai jis išstojo, bet turbūt kokio mėnesio bėgė užpildė dokumentus ir išstojo. Tai va, tai tokia yra mūsų baisi gėdinga, bet ačiū Dievui, kad dabar jūs žinosite istoriją su dar duvaitką. Kad apie tai prabilom, ta aš nauja labai mėgsta konstituciją mojuoti ir jų pagrindinė tezė dėl šiuo aspektu, tai užsienio kariai Lietuvos žemėje, yra tai, kad tai prieštarauja Lietuvos konstitucijai, bet jie meluoja. Lietuvos konstitucijoje, kiek aš žinau, pataisykė, jeigu klystu, yra draudžiama turėti kitų šalių karinės bazės, bet ne kariuomenė. Kitaip sakant, kariai gali būti mūsų bazės. Jis ir sakė bazės turbūt, jis vadino tai. Bet mes neturim ne vienos užsienietiškos bazės savo. Gytis, kaip vertinate Tautininkų sąjungą su šeimų maršo agitbrigadininkais? Aš gal taip pusiau ironiškai pasakysiu. Mes nuolatos esam kvaršinami dėl tautinės vienybės. Kad patriotinės jėgos, kad ir kas tai būtų, nesivienyje ten ir taip toliau. Aš manau, kad tautinė vienybė galutinai įvyko Gražulio asmenį. Nepamirštit, kad aš kalbu ironiškai. Nes šituose rinkimuose dalyvauja dabar vienoje partijoje tautininkai, Gražulis. Centristai. Dar kažkas, centristai jau seniau yra įsijungę, kaip Puteikis, nebepateko į Seimą, tai jis įsijungė Gražulio partiją. Aš manau, kad Ozolas grabė vartosi tai žiūrėdamas. Ir tada dabar Dadio partija, Krikščionių sąjunga. Taip. Ir da, aš nesuprantu jų statusą, bet tas pats šeimų sąjūdis yra ne partija, bet dalyvavo su Dadiu, dabar to sudėti įsitraukė po Gražu. Žodžiu, Gražulis. Gražulis suvienijo savo nuostabią asmenybę, tikrai tautinės jėgas Lietuvoje ir kam tai yra okei, tai jums nebereikia blaštytis, galite juos rinkti. Artūras, prašo, kad išdėstumtų nuomonę šiais klausimais. Pirmas, ar palaikai, kad moterys būtų šaukiamos Lietuvos kariuomenė kaip vyrai, mes tai aptariam. Antras, jeigu patikros metu išaiškėtų, kad vyras arba moteris yra homoseksuali ir nuo Vytauto priklausytų primtis tokį žmogų į kariuomenę ar ne, ką Vytautas nuspręstų? Aš manau, kad teisinga politika buvo ta don't ask, don't tell, kur JAV buvo iki Obamos. Aš nežinau, jeigu patikros metu paaiškėtų, tai nebūtina visai kariuomeniai to papasakoti ir žmogus gali tarnauti, kol jo elgesys kažkaip neišaukia. Kaip čia, juk šito klausimo jautrumas, o tai yra jautrus klausimas, JAV vis didžiulis diskusijas sukėlė, yra dėl to, kad kolektyvas komfortiškai jaustusi. Ne? Nu, ta prasme, žmogus, kuris yra homoseksualus, o valdžios kažkaip negali priversti kitaip jaustis kitų. Ne dėl to, kad jie būtų homofobai, o dėl to, kad nu, ar jis kaip nors ten nemėto užuominų ar nesielgė kitaip priekabiaujančiai. Okay. Tai kol viso to nėra, kol atmosfera kolektyvė yra normali, tol jis pilnai gali tarnauti. Jeigu dėl jo veiksmų, ir čia aišku turėtų būti tyrimas, aš nežinau, kaip vyksta tyrimai kariuomeniai, bet jie turi savo tam institucijas, tai jeigu tokia situacija būtų ir būtų jo kaltė, jo aktyvus veiksmai, kažkokie, kurie sukėlė nepatogumą kolektyvui, tai kolektyvo interesas yra aukščiau vieno žmogaus. Kas artimiau širdies tau, klausia toliau Artūras, Matijošaitis ar Šurajevas ir kodėl? Nu, čia neįmanoma. Okay. Artūras, Vytautas turi daug pretenzijų į vyriausybę dėl migracijos politikos. Su kritika buvusiai tvarkai sutinku, bet dabar įvestas kvotos. Kas su tuo blogai? Kaip Vytautas spręs problemą, kad lietuviai vengia tų darbų, kuriuose dirba užsieniečiai? Su ekonomika valstybėje viskas okei bus? Kvotos yra feikas. Vėl.
aš taip visada juokdavau iš frazės, ačiū už puikų klausimą, bet ačiū už puikų klausimą. Kvotos yra feikas. Dabar naujausios tos tendencijos migracijos yra, kad 23-ais, paskutiniais pilnai jau suskaičiuotais metais, atvyko į Lietuvą 67 tūkstančiai migrantų. Legaliai, nebėgančių per sieną. 67. Per visus metus iki, nu kaip, užsieniečių gyvenančių šalyje lygis iki šitos kadencijos vyriausybės pradžios buvo 58 iš viso. Tai dabar kas įvyksta? Per šituos 3 metus mes turėjome migrantų kiekvienais metais realiai po tiek, kiek iš viso susikaupė per prieš tai 30 metų. Šuolis migracijos yra nubeprotiškas, daug, daug kartų, ne procentais, ne kažką, daug, daug kartų. Ir dabar ta kvota yra 40 tūkstančių asmenų, kitaip sakant, vyriausybė šaliai, kuri 30 metų susikaupė 60 tūkstančių užsieniečių dirbančių, paleido po tiek pat kiekvienais metais ir tada prieš pat rinkimus sako, mes susistabdysim, mes sakom, 40 tūkstančių per metus užtenka. Tie 40 tūkstančių iš esmės yra ta pati kolonizacija, tik tai truputį lėtesnė. Aš taip leidau savo paskaičiuot, man labai patinka tas atskaitos taškas sovietinė kolonizacija. Per pusę amžiaus okupacijos 400 tūkstančių žmonių. Tai dabartiniu tempu, atsižvelgiant, kiek jau yra atvykę, dar 4 metų reiktų, kad pasiektume tą skaičių, o kai įveda šitą kvotą, tada per 7 metus pasieksim tą skaičių. Bet vis tiek pasieksim. Čia yra labai labai blogai. O su ekonomika, tai aš sutinku, kad yra tam tikras mastas, kurio problema realiai. Tikrai statybų sektoriui, logistikos sektoriui yra darbų, kurių Lietuvoje nedirba. Bet šiaip tuo pačiu tikrai matau ir iš verslų tokių, kaip ten, kur yra virtuvės, viešasis maitinimas, taip toliau. Tai ta liudija tie patys darbdaviai, nu, kad dirba pigiau. Lietuviai dirbs brangiau. Ar tu paminėjai pilietybės aspektą, ar aš jį praklausiu, bet čia yra labai svarbus dalykas. Žmonės gauna arba negauna pilietybę. Tie darbo imigrantai pilietybės negauna. Ne, negauna. Tai Sovietų Sąjungoje buvo viena pilietybė ir tie kolonistai netolygų šitiems kolonistams, jeigu kolonistai. Tai aš čia taip vėl neduotų advokatavoju. Tu žinai mano požiūrį, ypač Baltarusius čia, bet būkim iki galo. Tu čia dėl tikslumo, ta prasme. Taip, taip. Jie netampa piliečiais. Nepaliečiau šitą. Ne. Bet jeigu išgyvena 5 metus, jie tampa nuolatiniais rezidentais ir gali balsuoti savivaldoje. Taip. Nu, po 7 metų, jeigu santuoka ir po 10 metų be santuokos gali aplikuoti pilietybę. Aš manau, kad kadangi mes esame es šalis, mūsų pilietybė yra seksy. Tikrai taip, tikrai taip. Bet nereikėtų vartoti prie šito stalo nelietuviškų savokų. Kas čia per seksis tau dabar? Aš net negaliu patikėti, aš išgirdau tai iš nacionalinio suvienimo vadeivos lūpų. Saky, kad niekada tu jau taip nedarysi. Toliau klausimas. Nacionalizmas 21 amžiai. Artūras, spėjau tas pats iš avataro. Kas Vytautui labiau arčiau širdies, Reiganas ar Trumpas? Reiganas. Trumpas ar Bušas jaunesnysis? Trumpas. Trumpas ar Orbanas? Trumpas. Orbanas ar Ficas? Ficas? Mhm. Čia tas... Slovakų. Slovakų. Slovakų Orbaniukas. Tu, aš per mažai apie jį žinau, bet čia panašu į tą pasirinkimą tarp Šurajevo ir... Aha, okei. Okay. Miglė, Sinica, didžiausiam parašė, kapsloku, kada pagaliau atvarysi svečius? Kas čia? Čia tavo kažkokia draugė? Kursio tie magistro laikų. Miglė Valaitinė. Nu, linkėjimai Miglė, atsiprašau. Gerai. Po rinkimų. Neri, jei Gražulis nukonkuravo jūs Europos parlamento rinkimuose, gal laikas trauktis iš politikos ir užsiimti veiklą, kuri kurs vertė Lietuvai. Darbuotojų trūkumas toks didelis šiuo metu tenka įsivežti. Paskaičiuokit, jeigu NS nariai negaištų laiko veltrų, tą laiką skirtų Bolt, sumažėtų poreikis vairuoti iš tolimųjų kultūrų. Čia jau labai... Žiaurus klausimas, bet yra rimtojo dalis. Dvi gal, yra ta dalis apie Bolt vairuotojus, tai lietuviai gali važinėti, tiesiog tai darys brangiau. Galiu persės už Bolt ir darysiu tai brangiau. Jeigu nebus užsieniečių, kurie vairuoja Boltą, tai mes galėsim tą daryti konkurencingai, jeigu jie čia bus, mes negalėsim tą daryti. Patį dabar Apsa dar sukūrė, kad verstų realiu laiku. Pats ar Uberis ar Boltas? Boltas turbūt siūlo, Apsa nuo šiol, čia taip verslo žinių tik antraštę mačiau, neatsidariau. Kadangi dažnai dabar keleiviai Vilniuje nesusišneka su vairuotojais, tai galės susišnekėti per appsą, kuris girdės ir vers. O tam appe, kažkodėl žmonės sako daugiskaita, apps yra daugiskaita. Teisingai. Tam appe bus, žinai kokie klausimai, kur kaimo seniūnas? Prašau kalbėti lietai ir nebėgti, nes šausiu. Ar neužnuodytas šulinys? Nu, va, va. Čia aš referinu į Sovietų armijos kariškių lietuvių rusų kalbos razgavornikus 40 metais. Jie realiai gavo tokius. Gerai. Kur kaimo seniūnas? Kur vietos policininkas? Bet apie Gražulį.
Galiu dar stabtelti. Žinoma. Aš nesijaučiu, kad nacionalinis susivienimas pralaimėjo Gražuliui. Mhm. Taip prasme, gal taip gali atrodyti žmonėms, kurie yra visai kitų pažiūrų ir mes jiems atrodom ten kažkokias tamsybės, nes konservatyvumas tai tamsybės tam, kas jam prieštarauja. Bet aš manau, kad mes visiškai skirtingas visuomenės dalis apeliuojam, kai aptarinėjom tą dainą, pradžioje gal tai pavyko kažkiek paaiškinti. Ir nu, aš tai nemanau... Tu turi tą giesmę? Tą giesmę, taip, tą odę. Aš manau, kad labai nedaug persidengia mūsų ir Gražulio rinkėjai, ir kad tai, kad jis laimėjo, tai nu, daugiau visgi apie Lietuvą sako, negu apie mus. Okay. Gerardas, kas jums ruošia pozicionavimą? Griežtesnė komunikacija orientuota į vertybės, šviesuolių sugrįžimas į kilmės šalis, 5% gynybai, šeimos svarbos akcentavimas. Pasiektumėte daug daugiau nei kritikuodami konservatorius. Su kuo eitumėte į koalicijas ir rinktumėte 15%? Galiotų tas pats principas, aš manau. Okay. Tas pats principas. Tik būtų, aišku, daug lengviau pasiekti, kad priimtų tas mūsų pamatinės idėjas. Mm. O tos pirmos dalies klausimo aš ne visai supratau. Kas ruošia pats? Sprendžiam. Mm-hmm. Dom, daug kas sako, kad jūs esat, cituojant, one issue party, kuri orientuojasi tik į socialinius klausimus. Ar sutinkate su tuo? Ne. Ne, aš sutinku, kad yra klausimų, kurie pas mus nenuskamba arba nuskamba per mažai, bet aš niekaip nesutinku, kad, pavyzdžiui, socialiniai klausimai, čia turbūt turi galvoje tą socialinį konservatizmą, ne? Visus tos požiūrius į šeimą, kalbą, sienas ir taip toliau. Tai taip, tai yra mūsų akcentai. Ar tai neįprasta? Taip. Bet čia vėl, taip jau labai atvirai kalbant, žmonėms, visi puikiai žinom, skaitam tyrimus, žmonėms svarbiausia visi klausimai yra tik ekonominiai klausimai. Algų, pensijų, taip toliau, net saugumas, kuris šiandien turėtų būti beproto, svarbus yra pakankamai žemai žmonių prioritetų sąraše, jeigu pasigūglinęs tą točio pobūdžio tyrimą atsidarai. Bet tu negali, būdamas partija, kurioje yra klausimas, ar pateks į parlamentą, įtikinti visuomenės kažkaip, kad štai mes jūsų lūkesčius apie ten didesnę algą, pensiją ar kitą išmoką atliepsim labiau už tuos, kurie nu, dalotos tame specializuojasi. Okay. Tu turi kelti klausimus, kurie nėra jau visų nuvalkyti. Mhm. Okay. Šarūnas, tiek klausia, tiek ir jokauja, kiek tavyje sinicos. Tu žinai, kad šitą gaido yra. Taip. Tai čia mes turim visą 100%. Gintautas, sveiki, koks jūsų požiūris į Žemaitaičio komandos ateimą į rinkiminį filmavimą apsirėžius rudais marškinėliais papuoštais senoviniais indoeuropiečių gyvačių ženklais? Ar tai raudonos lemputės jums galimoms koalicijos Seime su Žemaitaičiais? Aptarim. Aš manau, kad čia yra kito pobūdžio, bet tas pats, kas ir ta giesmė. Tai yra bandymas sukelti tam tikrą skandalą, provokaciją, kuri tarp rinkėjų bus priimta gerai, o likusi visuomenė, kad smerks, tai nėra svarbu. Čia turim tau kritikos klausimą iš Ramunės. Ar viešai paneigsite savo isterišką melą? Šios dienos Facebook įrašė, kad nuo šių metų nebebus viešai pateikiama duomenų apie skirtingų mokyklo abiturientų valstybinio egzamino rezultatus. Primenu, kad dalis tiesos yra toks pats melas. Švietimo viceministro Igno Gaižiūno citata. Konkrečių mokyklų valstybinio egzaminų duomenys yra vieši ir prieinami visiems suinteresuotiesiems asmenims. Tiesa, šiemetinių egzaminų detalus rezultatai kol kas paskelbti ne visi. Dėl jų ar skelbti, ar kaip skelbti bus tariamas viešose konsultacijose, kurios startuos ketvirtadienį, jų pabaiga lapkritį, čia citatos pabaiga. Tai klausimas, ar viešai paneigsit savo isterišką melą? Nu, geras labai galima, klausimas. Galima yra pasitikslinti, šiandien čia sėdėdamas, aš nežinau faktų, kad tai būtų melas, viceministro žodžiai, okei, reikia pasverti ir pasižiūrėti. Aš rašiau tą įrašą remdamasis LRT, berods publikaciją, ir nu, ten cituoti asmenys, kurie kritikavo, man atrodo rimtai. Bet galima pasižiūrėti dar kartą. Kol kas neturiu. Ramūnė, sprendžiant iš avataro tą pati, ar buvo, tiksliau, ne avataro, avataro simbolio? Taip griežtai. Tavo sesuo Ramūnė? Taip. Ar buvo verta organizuoti mitingą dėl Bubnio paskirimo LGGRT centro Lietuvos genocido... Netaip, rezistencijos tyrimų centro vadovo. LGRTC, man atrodo, čia netaip abreviatūros rašė. Centro direktoriumi, dabar Bubnį vadinate vienu rimčiausiu nacistinės okupacijos laikotarpio turinėtojų. Ar anksčiau to nežinojote? Sarkazmas. Gal prieš organizuojant eilinį mitingą vertėtų suskaičiuoti iki 10? Ir čia taip pat jos pačios dar vienas klausimas, jeigu nepaslaptis, kaip mokykloje sekėsi matematika, kalbant apie skaičiavimą iki 10. Gero sarkazmo Ramų nepažiūrė, pripažiūrė. Matematika sekėsi gerai, kol ją mokiausi, paskutiniais metais nelabai reikėjo ir nelaikėjo egzamino.
Tai čia gal ir blogai skaičiuoju, bet atsakyti tą klausimą tai yra ganėtinai lengva, todėl kad tai yra nebendramačiai dalykai. Bubnys, visada jį gyriau ir visada kviesdavom į renginius ir jis buvo mūsų partijos narys ir aš neturiu jokių abejonių nei dėl jo profesinių kompetencijų, kad jis yra labai geras istorikas, nei dėl jo, kaip pavadinkim, pilietinės pozicijos, kad jis yra rezistencijos pusėj, kas šitoj temoj yra beproto svarbu. Bet kodėl mes ne prieš jo paskyrimą naujų direktorium kovojom, mes Taip. Kovojom prieš ankstesnių direktoriaus nuėmimą už tai, kad jis, nu, iš esmės, kaip aš iki šiol laikausi tos pozicijos, jis buvo nuimtas dėl to, kad per įžūlį ir per atvirai laikėsi tokios bekompromisinės pozicijos dėl rezistencijos. Ir tiek jo, tiek Valiušaičio, kuris ten buvo patarėjęs, nuėmimas buvo politinė kova. Ir tas susidorojimas nebuvo gerai. Ir netgi dar pridėčiau tai, kad po to paskyrė Bubnį, kaip tokia kompromisinė tarsi figūra į buvusio direktoriaus vietą, Ta. Buvo nueita blogų kelių, nes šiandien Bubnys yra identiškoj situacijoje. Šiandien okay. jau Bubnys spaudžia už tai, kad jis per daug nekorektiškai kažką šneka. Antanys klausia, jūsų požiūris į valstybės tautinę sudėtį nacionalistinis, požiūris į ekonomiką socialistinis, išeina nacionalsocializmas, kaip pritamta, kaip čia negerai čia, sakyčiau. Ne, gerai, visiškai rimtai neatsidinėsiu, bet man atrodo, mes prieš tai jau aptarėm ir aš bandžiau įrodyti, kad nėra mūsų požiūris į ekonomiką socialistinis. Aš manau, kad apskritai pasenę dalykai yra tas kairysis, dešinysis požiūris į ekonomiką, yra konkrečių valstybių ekonomikos specifikos ir reikia ieškoti racionaliausių sprendimų, kurie atitiktų to šalies pagal tai kiek įkorumpuota, kiek į priklauso nuo eksporto ir taip toliau geriausių sprendimų, o ne žiūrėti ar viskas kairė ar į dešinę. Tai va. Jeigu tu dar nebarškintum rankom po stalu, tai tada žmonės nerašytų komentaruose, kodėl jisai barškina rankom po stalu. Tu pirštais barškinai per stalą, kiek norėjai ir aš tą nieko nesakė. Mindaugas. Gerbiamas Vytautai, įdomu būtų išgirsti 5 pagrindinius būdus, kaip skatintumėte ekonomikos augimą Lietuvoje be imigrantų ir vis tik kodėl jūs taip bijote tų imigrantų Lietuvoje, juk tam yra valstybės tarnybos, kurios išlaikomas iš mokesčių mokėtojų pinigų, kad prižiūrėtų, kas čia vyksta ne taip. Bet aš labai dažnai girdžiu šitą ir negaliu nuoširdžiai negaliu patikėti, kad žmonės taip mano. Aš įkišiu trigrašį labai trumpai. Taip. Tos pačios jūsų minimos mūsų valstybinės tarnybos, šiuo atveju VSD patys pripažino atvirų tekstų vidury baltos dienos, kad jie nespėja, jie neturi pajėgumus sutvarkyti su tokiais baisiais srautais. Bet žmonės, kurie formuluoja tokį klausimą, sako, tai stiprinkime tas tarnybas, duotim jiems daug pinigų ir daug etatų ir tegu sprendžia tą problemą. Ir aš nesuprantu, tu gali nesukurt problemos ir tada nedidinti etatų ją išspręsti. Ir man čia truputį trumpina. Okay. Tai tą atsakė, ne? Gerai. Lukas, kodėl kai kurie jūsų partijos nariai teigia, kad konservatorių vyriausybė yra kremliniai? Nu, va čia iš tikrųjų yra ten pas jūs tokių. Aš dabar galvoju, kokios čia frazės turėtų būti ir per kurią. Žiūrėk, čia tos antrosios Lietuvos, ir čia aš skolinuosi tavo paties frazę antros Lietuvos, yra vienas iš obalsių, konservatoriai yra vatnikai. Ta prasme, tie žmonės, nu, iš vis yra ten schizofrenija, ten geriausia atveju. Vatnikais vadina tuos, kas jie patys yra. Man, aš vieną racionalų paaiškinimą šitos linijos daug man žinau, tai yra tai, kad Tėvynė sąjunga ir ypač ta dabar jau tarsi nuėjusi į Briuselį jos karta, tai yra Juknevičia, ne Kubilius, labai daug prisidėjo prie devalvavimo Rusijos grėsmės. Viena vertus Europai labai gerai, kad jinai ilgai, kantriai pasakojo apie tai, kad Rusija yra grėsmė, kai Europai niekas nesuprato ir čia yra šventas darbas, ačiū. Tai aš taip išgirdau devalvavimo Rusijos grėsmės, tu turi mini jos kaip tik į kainavimo tinkamo, kad Europa pamatytų, kad yra grėsmė. Tuo paaiškinsiu. Okay, į užsienį buvo padarytas geras, prasmingas darbas, bet kas vyko Lietuvos visuomenėje? Visi reiškiniai buvo paimami per Rusijos rankos prizmę. Gerą dešimtmetį. Aš manau, kad iki tos, vat, kai buvo krizinė Kubiliaus vyriausybė ir tada ypatingai visa kritika. Kas krizinės buvo du, tu turi menį 8-12. Aš turiu menį tą, kurią aš bent tiek atsimenu. 8-12. Taip. Tai buvo nuolatinis, kokios tik buvo nepasitenkinimo apraiškos visuomeniai, kokia tik profesinių grupių ar kokių nors protestai, viskas buvo Rusijos ranka. Ir kas tada atsitiko? Po to net kiti pradėjo. Butkevičius, pavyzdžiui, kai jau tapo premjeru, streikuoja mokytojai, Butkevičius sako, tai čia Rusijos įtaka. Tai čia tu ir vadinai tai devaluacija, infliacija tiksliau Rusijos grėsmės. Gerai, galim, čia, taip. Okay, galim okay. taip, nes yeah. yra tas, aš pats tiksliai nemoku to pasakojimą, bet esmė, kur klaunas atbėga, nori prišaukti į cirką žmonės ir sako, dega, dega, ne, ir visi ten bėga žiūrėt, paaiškėja, kad nedega, nusivilia, po to iš tikro dega cirkas ir tai nebėga. Čia Kai Wolf yra beliukas, tai kuris apie vilkas. Atbukino, ką blogo padarė ir naudingo tikrai labai
Rusijai konservatoriai, ypatingai jo praeitą dešimtmetį, tai yra atbūtino nuo tos grėsmės. Ir jeigu ne karas... Aišku, okei, supratau. Stabdai mane, atsiprašau. Jeigu ne karas ir visa tai, kas dabar tapo žiauriai akivaizdu su visom būčiom ir panašiai, tai mes tikrai turėjom daug daugiau žmonių, kurie nebetikėjo Rusijos grėsmę, negu kad galėjom turėti, jeigu būtų daugmaž subalansuotas tas kalbėjimas. Logiškai, okei. Lukas, tas pats. Ką manote apie strateginių kelių infrastruktūrą? Kodėl Lietuvoje nesiranda naujų greitkelių, tarkim, Alytus, Vilnius ar Alytus, Lazdijai ir panašiai? Grinoji korupcija. Aš galvojau daugiau apie šitą klausimą ir tikrai, čia buvo kažkur LRT siuntė klausimą, ar pritartumėt kelių mokesčiui? Ne. Ne, tai yra klausimas, kuris yra išsprendžiamas tiesiog sustabdant vadimą. Tas buvo prie dabar, valstiečių turbūt vyriausybės laikotarpio, ten gan skambiai piariškai Masiulio pademonstruotas, kaip yra nuolatos ir ten, kai sudėdi sąmatas, tai šimtais milijonų yra išvokta tiesiant kelius. Yra pradėti ir užstrigę procesai ir aš čia nekompetitingas pasakyti, taip teisėsaugos institucijos gal yra objektyviai normalu, kad tai ilgai trunka, bet iš esmės, jeigu ten yra taip, kaip ir atrodo, o atrodo, kad yra išvokta šimtai milijonų, tai nu, tiesiog reikia išsireikalauti tas sumas ir užtikrinti, kad visi toliau vystomi projektai būtų vystomi skaidriai ir efektyviai. Vytautas rašo, ar pritarėte teiginiu, jog holokaustas ir sovietinės okupacijos genocidas buvo vienodai žalingas Lietuvos valstybei, nes buvo sunaikinta tūkstančiai Lietuvos piliečių. Prieš to atsakyt, aš labai paprašysiu Vytauto holokaustą rašyti didžiąją. Ne tik dėl to, kad tai yra jautrus žodis, bet pirmiausia dėl to, kad tokia yra gramatika, tai yra tikrinė sąvoka. Tavo atsakymas. Taip. Taip pat. Taip. Na, kaip kitaip galima vertinti. Taip. Čia tai gal galima pridėti, kad ir taip pat nuolatos tenka, nu, mano įtaka maža, tai aš gal ne, bet Lietuvai apskritai nuolatos tenka ir būtina yra aiškinti iš priešingos pusės, kad abiejų režimų nusikaltimai lydiverčiai ir baisus. Ignas, kaip yra, kad Vilniuje trūksta slėptuvių, o naujame šio kieme esanti požeminė slėptuvė yra privatizuota ir tiesiog rengiamos ekskursijos? Ar nebūtų prasminga jas gražinti tikrai paskirčiai? Džiaugiausi, kad šalia gera slėptuvė, kol nesužinojau, kad tai tiesiog privati verslo vieta. Realiai galima situaciją keisti? Čia yra toks, nu, kaip, tarsi labai nišinė tema, bet aš manau, kad dramblys kambarį. Yra gan aišku, tik nepatogu ištarti, kad karo atveju visos privačiai dabar valdomos buvusios sovietinės, aišku, dažniausiai slėptuvės būtų nusavintos karo reikmėms ir tie žmonės daug blogesnėms sąlygom vis tiek jų netektų. Nu, jeigu iš vis neįvyktų, sakykime, okupacija per porą dienų ir nebeliktų kam tą daryti. Tai jeigu vis dėlto liktų kam tą daryti ir tos slėptuvės būtų perimtos saugumo reikmėms, tai yra daug geriau ir protingiau kažkaip civilizuotai, planingai su kompensacijom vis dėlto perimti jas dabar lygiai, kai perimama žemė tiesiant, nežinau, Rail Baltic. Paleface, du klausimai pirmas. Ar nemanote, kad atvirai separatistinė Radžvilo laikysena ir jo supratimas apie tai, kokia turėtų būti Lietuvos užsienio politikos kryptis, yra pražudinga mūsų mažytė ir nuo didesnių visiškai priklausomai šaliai? Nesupratau. Separatistinė? Separatistinė. Atvirai separatistinė. Aš nežinau, kokia prasme į separatistinė. Mes esame labai prieš separatizmą. Žemaičių, pietričių, Lietuvos ir taip toliau. Ne, rimtai, nežinau. Turime omenyje, turbūt europinis separatizmas. Kad... Tai tada čia yra baisus mitas. Mes niekada niekur nesam buvę už tai, kad nereikia būti Europos Sąjunga. Mes už tai, kad jeigu Europos Sąjunga eis link federacijos ir mažinimo galių pačių valstybių, jo sudėti, tai susigriaus save. Ir tikrai taip manau. Kad jau prisiminėm, aš niekada to nepamiršiu. To negalima nepamiršti, nes... Negalima pamiršti, nes Radžvilas tiesiog melavo ir aš tą vėl užaštinu. Jisai yra ne vieną ir ne du kartus sakęs, kad Europos Sąjunga yra ta patu Sovietų Sąjungai. Tai yra niekšiškas teiginys. Yra ta patu aspektais. Kai kuriais. Tai tada viskas yra ta patu kai kuriais aspektais. Tada ir voras yra laumžirgis, nes turi kojas. Nu, tai taip, čia žinai, koks aspektas yra pakankamai reikšmingas. Čia, bet esu pavyzdžiui, tavo siaubui. 16 metais, man atrodo, esu parašęs straipsnį točių pavadinimu. Dabar va, jau sau subarčiau, kad per sudėtingų europeizacija kaip sovietizacija. Kur tiesiog išdėščiau panašumus, kaip Europos programos vystomos Europos komisijos lėšomis yra orientuotos į ten peržengimus tautinių tapatumų ir visas sąjunginės tapatybės kūrimu, taip toliau, bendros istorijos rašymu ir kaip tai atitinka tai, kaip didžiosios tėvynės sovietinį tapatumą bandė kurti sovietai. Ten priešingai negu Radžvilas turbūt pabrėžiu pradžioj skirtumus ir kad yra esminis skirtumas, neokupacinis, neprievartinis narystės pobūdis ir visa kita. Bet tu gali, kaip pavyzdžiui Sorošas padarė, man tai yra ironiškas pavyzdys. 18, man atrodo, metais Džordžas Sorošas pasakė, kad Europos Sąjunga, jam tuo metu taip pat būtent atrodė, yra toj pačioj būklėj, kaip prieš sugriūnant buvo Sovietų Sąjunga. Dėl to, kad turi sisteminių problemų, jų nepripažįsta ir rizikuoja, kad tuo įgrius. Nu, ar galėjo jis tai pasakyti? Aš manau, kad galėjo.
Svarbu yra duoti suprasti, kokiu aspektu tu lygini, o nesakai, kad tai yra apskritai tą patys dalykai. Jeigu Radžilas sakė, kad apskritai tą patys dalykai, nu tai tada negerai. Bet mes esam ne vieną kartą kalbėję, Radžilas nesileidžia į, kaip čia, niuansus, ne? Jis mėgsta generalizuoti labiau, negu, pavyzdžiui, aš. Antras klausimas. Tikriausiai, kaip right-wing conservative politikas palaikote Trumpą. Ar nemanote, kad labiausiai pastebimas jo veiklos rezultatas yra chaosas ir žmonių supriešinimas, o netikrųjų dešinių vertybių puoselėjimas ar implementavimas? Man nepatinka charakteris Trumpo, jo ta išaukianti asmenybė, kaip man organiškai svetima. Bet aš manau, kad chaosas, kuris sekė jo ypač pabaigą kadencijos, tai yra vis tiek padarinys to, kas jau jį ir iškėlė. Susipriešinimas visuomeniai, tas, kur tikrai visi girdėjom kalbas pastarai dešimtmetį apie tai, kad jav visuomenė ant pilietinio karo slenkščio ir ten po Džordžo Floido turbūt ir matėsi tas gan akivaizdžiai. Tai tas jau buvo 16-ais, tą užaudino Obama su savo antros kadencijos sprendimais. Pirma kadencija labai skiriasi nuo pirmos. Nuo antros ir 16-ais metais jau buvo labai poliarizuota visuomenė. Ir ten jau dėl tų tokių dalykų, kaip tas politinis korektiškumas ir taip toliau, tai okay. iškėlė Trumpą. Aš nemanau, kad jis sukūrė tą chaosą, jis ant jo užaugo kaip padarinys. Vilius, kada siūlysitės... Lėčiau. Kada siūlysite jums gerai žinomos Švitrigailos ir Basanavičiaus gatvių sankirto sutvarkymą? Jei nei neįgalėjai, nei tėvai su vežimėliais, nei dviratininkai neturi galimybės jos kirsti dėl ten esančių laiptų. Ha, nu va, aš kuklinausi, nes aš esu suinteresuotas ir čia yra interesų konfliktas. Bet nes aš ten netoli. Žinau. Leidžiu savo gyvenimėlį. Reikia tai padaryti? Taip. Okay. Egidijus klausia, sveiki, koks NS planas B, jeigu pamastymai? Europos Sąjungos ir NATO žlunga subyra, Ukraina yra sudraskoma, padalyjimai, rašo jau. Planas B, koks būtų NS? Čia klausimo pabaiga. Nu kaip, aš jaučiuosi gerai vien tuo, kad mes apskritai buvom tiek kalbantys, kad gali taip atsitikti, kad NATO ir ES nėra duotybė ir kad gali birėti ir kad reikia ruoštis to. Tokiai galimybei. Ką valstybė turėtų daryti? Nu, tada formuoti regioninius darinius. Vėl, jeigu mes nekalbame apie tai, kad ten per dvi dienas susiklosčius palankiom aplinkybėm Rusija tiesiog imasi okupuoti Baltijos šalis ir niekas nesugeba pasipriešinti, nes taip irgi gali atsitikti. Tai jeigu taip neatsitinka, jeigu tas turim laiko langą galimybę, tai mes turim kuo greičiau formuoti regioninius blokus, grėžtis pirmiausiai į Lenkiją ir ieškoti išlikimo nacionalinių valstybių pagrindų. Egidijus toliau klausia, su kuo eitumėt į koaliciją, pasisektų patekti Seimą šitą 100 kartų jau buvo šiandien nuskambėjęs klausimą. Reitingai nacionaliniam susivienimui nėra per geriausi. Kas daroma dėl to? Aptarinėjom. Ja. Creep Apple, sveiki, ar nesvarstysite pakeisti partijos, kai po sekančių Seimo rinkimų jūsų vėl neišrinks? Daug sarkazmo čia klausime? Ne. Ne. Man neskauda nieko, Nikas. Vytautai, gerai atrodote savo nuseklumų ir tvirtos dešinės pozicijos išlaikymu, bet panašu turit problemą su nuolatiniu hiperbolizavimu, dangus griūva. Pavyzdžiui, lygių galimybių tarnyba gauna užklausą dėl apgyvendinimo barakę pagal tapatybę. Kaip bet kuri įstaiga ji turi atsakyti. Atsakymą naudojama žodis rekomenduojama kepsloku. Sinica rugsėjo antrą postą jau sako, kad tarnyba pateikė reikalavimą kepslokas ir toliau dėsto apie pasaulio pabaigą dėl šios institucijos. Ar galite taip nebedaryti? Labai antrinu. Pas jūs yra šito. Jo, gal yra šito. Galiu, aš neturiu tikslo, kaip čia pasakysiu. Jeigu ta žodis netitiko tikslaus žodžio, kurį pasakė tarnyba, tai aš tikrai tuo nesididžiuoju ir tą galima pataisyti. Bet visiškai nemanau, kad pats, nu, kaip mano reagavimas, tai, kad man tai atrodė verta reakcijos ir kad aš iš to darau išvadą, kad ta kontora užsiima niekais ir nėra reikalinga, būtų nepagristas. Jis yra pagristas, todėl, kad esmė yra ne ką jį rekomendavo ar pareikalavo, esmė yra kokią poziciją užėmė. Užėmė poziciją valstybės institucija, kad žmonės gali pasirinkti ir nuspręs kokios įlyties. Ir pagal tai būtų apgyvendinti su berniukais ar mergaitėm, nors tu tie nėra. Tai čia yra bėda. Gerai, kad jį rekomenduoja, blogai, kad jie bepročiai. Jokūbas, ar galėtumėte įvardinti 5 Lietuvos Seimo arba vyriausybės narius iš 20-24 kadencijos, su kuriais gebėtumėte ir norėtumėte dirbti ateityje, jei tektų? Aš atsiprašau, kad striginėjau Contribi fontai tokie mažiukai ir padidinti net neišeina toks jų puslapis. Taip. 5, su kuriais gebėčiau ir galėčiau. Nu, šiaip trumpas atsakymas tiesiog būtų ne.
Okay. Bet aš suprantu, kad tu nediktuoji galimiem koalicijos partneriam, ką jie deleguos ministrui. Mhm. Toliau klausia tavęs. Alina, jeigu negalėtumėte būti politiku, kokį darbą dirbtumėte, kokią profesiją pasirinktumėte? Ar esate dirbęs privačiame sektoriuje? Esu. Nežinau, ką dabar daryčiau, jeigu nebūčiau politikoj. Akademinis gyvenimas, žiniasklaida, viešieji ryšiai. Daug tokie dalykai. Bent jau tai buvo iki šiol. Okay, tokie. Klausia Evaldas. Sveiki, ponas Vytautai, ar esate religingas? Klausiu, nes nesuprantu, kodėl reikėjo taip įsižeisti dėl olimpinio atidarymo, net jei ir buvo paskutinės vakarienės parodija. Ačiū. Esu, bet noriu tikėti, kad ne dėl to, kad asmeniškai esu religingas, o dėl to, kad tai buvo civilizacinio pobūdžio patyčia, aš prie to prikibau ir apie tai parašiau. Šiaip nežinau, ar skaitytojas, klausytojas patikės, bet aš nesu įžeidus. Manęs emociškai nelabai paveikė vairiausi dalykai, bet man, jeigu atrodo verta apie juos kalbėti, tai aš mielai. Okay. Giedrius, sveiki, kokia jūsų nuomonė apie Trumpą? Ar tikrai jis jau toks blogas, kaip įvaizduojame mainstreaminę žiniasklaidą kalbėjom? Ar nori pasikalbėti? Ta prasme, tikrai sutinku, kad jis nėra toks blogas, kaip įvaizduojame mainstreaminę žiniasklaidą. Kada čia visai nesnai buvo išėjęs pranešimas, naujiena, neatsimenu, nors stato atrodo tyrimas, kad tik 12% žmonių Lietuvoje mano, kad Trumpo pergalė būtų gerai ir ten virš 60% mano, kad Harris pergalė būtų gerai. Mhm. Aš manau, kad tai yra tiesiogiai suformuota lietuviško žiniasklaidos. Nuolatos visi klausosi per panoramą Pugačiausko ar dabar jau kažkieno kito aiškinimu, kaip Trumpas yra didelis pavojus Lietuvai. Nu, tai yra iškreiptas vaizdas. Jis tikrai netobulas, bet tikrai nėra tokio disbalanso. Okay. Ir klausia, ir čia bus paskutinis jau klausimas. Karolis, tai ne klausimas, o mano nuomonė. Kodėl jūsų partija nelabai kam įdomi? Esat per daug nuosaikus, jog susirinktumėt durnių skliausteliuose Žemaitaičio balsus ir per radikalus, kad juos už jūs balsuotų didesnė dalis normalių rinkėjų. Pakomentuosi? Čia pabaiga mūsų laidos Vytautai. Ha, tai reikėtų, kaip nors pakantų. Nežinau, aš manau, kad mes, čia jau buvo ne vieną kartą laidoje pasakyta, mes turėjom problemą per sudėtingo kalbėjimo, mes su tą problemą stengiamės kovoti. Mes jokių būdų tuo keliu nenaisim tiek, kad pradėtume šnekėti nesąmonės, kurios būtų faino žmonėm, bet kuriom patys netikim. Tai yra visose srityse, kurios susijusio su viešu įvaizdžio politika, yra tokia sritis, tu turi rinktis tarp populiarumo ir solidumo. Mhm. Ir tu turi ieškoti to balanso. Ir tas balansas, jis, nu, mes turim jį surasti, mes kol kas buvom turbūt daugiau solidumo pusiai, bent man tai patrodo, gal oponentai nesutiks. Ir va čia ta bėda. Bet kaip ten pasakė, kad kokie ten protesto daliai ar piktai visuomenės daliai. Durnių. Balsai. Nu gerai, aš nemanau, kad aš galiu gauti durnių balsų. Aš manau, kad visi, kurie balsuos už mus, tai bus tikrai pakankamai protingi. Geras bairis. Ne, jokauju. Tai didelis to ačiū. Nežinau, kiek čia sumontavus gausias mūsų laida, spėjau arti 3 valandų. Gali būti ir taip. Pustrečios, turbūt tikrai. Ačiū visiems, kas remet. A, ir pačiai pabaigai, naudodamasis savo statusu šios studijos šeimininko, aš pasakysiu, kokia be būtų, žiūrėkit, konservatoriai yra labai bloga partija, bet kitos dar blogesnė. Galiu taip užbaigti klaidą? Išjungti eterį. Iki. Ačiū. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.